Jokio, ne. O čia skaičius kaip greitis plūrimas. O gal nuo gimno pradedam Lietuvos? Ble, ne. Bet palauk, reikia nesusijaudinti svarbiausia. Lies. Tu didi. Mes nesusijaudinti. Nesusijaudinti per daug. Susijaudinau. Aš tai mačiau. Aš tai siūlau ragą pradės pūsti. Pradedam nuo ragą. Gerai. O mes... Būdinkim tautą. Žinai, kas ten iš tikro buvo, sen? Sijaudina. Mano nuom, ne, su ragu, kas ten buvo. Tas ragas yra kalibruotas tokiu dažniu, žinai, kaip šunių švilpukai būna, kur tiek šunis girdėtų. Jo, mes seni, mes ne homofobai negirdim. Jis būdina visus vilkus. Jie vilko ausiai pritaikyti. Avies ausiai, blėt, seniai, neišgirsti. Arba mes paskiepiai ir nelabai galim girdėti jau. Jo, neskiepsi. Apkurtin. Apkurtin. Jo. Gerai, tai kas blėt, Lietuvoje, kas gero? Kas... Nieko gero Lietuvoje nevyksta. Geras vienas tai dalykas. Tai karštas oras ir visi prie žiūrų. Sen, aš vakar važiavau iš Trakų, tai toks jausmas, kad žinai, kaip būdavo senais laikais, kai į Vingio parką foje koncertas gal baiginėjęs ir visos mašinos visur tiesiog stovėjo, belenkur pastatytos, tai Trakuose visur, bet kur mašinos, tiesiog aš suvedžiau į veizą, kaip išvažiuoti iš Trakų, tai pravežė pro autostradą, kad išvažiuotum kem 5 minutės reikėjo važiuoti. Aš vakar važiavau nuo pajūrio, tai išvažiavau 7:30 ir galvojau, gal jau bus apmažėję kamščiai autostradai, tai manau, kad laiku pataikiau, nes buvo žiauriai daug mašinų, bet važiavo visi nestovėjo. Greitis, kiek žinau dabar autostradoje, kai karšta yra 107, antrą juostą, pirmą juostą yra 100 tram. Sen važiavo su dviračiais, ane? Jo, ištisinė juosta, kur visiškai važiuoja visi max. Aš vakar buvau išvaręs. Šilto gera, visi prie vandens. Aš irgi noriu greičiau dar prie vandens. Aš su Vespa išvažiavau dieną biškį pasivažinėti ir 30 laipsnių, ta prasme, atrodo karštas oras nuo variklio, jo. Gerai, galvoju. Pasėdėsiu namie, prie kondiškės, pažiūrėsiu fulę, išvažiuosiu vakare. Voj, pasidarinsiu vakarinį tokį, night ride. Pasibaigė fulę apie 9, išvažiavau 9:30, ten paberžė ten porai valandų tokį ratuką. Išvažiavau iš miesto ir pradėjo, blėt, visos musytės. Ta prasme, kiek važiavau, visą kelią, apie 100 kilų, gal mažiau 8 kilų. Vyjosi. Visą laik musytė, ta prasme, pizda, aš tik tai nusivalau šalmą. Aišku, stoju su vandeniu, nežinai, kai musytė prilimpa ir su pirštu bandai gražinai imti ir tada lieka toks. Kraujas, grįžė. Plastelino toks. Taip. Ir, žinai, sustoju, tada, blėt, visą maikę, karočią, musytėm, žinai, visą Vespą musytėm. Blėt, nusivalau viską, užsidėjau viršų karo, vėl ir apvažiavau tą visą ratuką, visą laik buvo, nesvarbu, ar pra ežerą važiuoju, ar pra mišką, ar pra laukus, visur musytės, blėt. Taip. Reikia kaip formuliai to, tokio, žinai, kur tik nusiplėšia tiesiog, jie turi, reiškia, kai sluoksniuko, ne? Mašinai važiuoja, jie turi tokį plastikinį, netgi kaip čia su paėmėjus, sakyt, žinai, už ko paimti. Dačiu. Ir kaip tu, tipo, nuo telefono nuėmi tą celką, jis tokia celka, žinai, nuo savo akinių, jeigu kažkoks pliurso įsimala, sik celką nuėm ir toliau. Ne. Ja. Aš tai, Aš jo, dar pabaigsiu ir grįžinėjo tuo keliuku, kur eina palei Nerį, kur nuo, blėt, jūs apie, aš jums pasakysiu, jūs pasakykit žmonėm, kad suprast, kur nuo Miko chatas link žalių ežerų. Verkių parkas. Jo, tai ten, nu, palei upė, tas toks dviračiam ten toks labai kultas. Nuo žalių ežerų, pro Malūną į miestą. Jo, į Žirmūnus. Jo, ir aš važiuoju, ir prieš man dvi mašinas, žinai. Važiuojam, jos ten gan lietai važiuoja, aš iš paskos važiuoju ir pist užstabdė viena. Ir aš taip viena užstabdė, antra užstabdė ir aš taip sustovau prieš tą antrą. Ne, bičas, tik su triusikais, jau visiškai naktis jau buvo apie, po 12 jau. Laksto to keliu, iš tipo tranzuoja, žinai, tą mašiną pristabdė ir jisai, blėt, šoka prieš mašiną, tipo, ir tipo, davai, paim, ar jis pavežimu, paveš, kad jie, tipo, kad jį pavežtų, ir užkėlęs kelią, blėt, pripisęs visas, mašiną neduoda pravažiuoti,
Ir aš, blėt, galvoju, gerai, jie mašinai, aš ant masaražą. Atsisėstoj. Šok ant galo. Pavežt, sen. Mane va toks, va vienas, bam, aš tą blėt navės. Ne taip, sen, tu sėdi. Su visu rakteliu. Taip, va, duobi iš pavairuoti, duobi. Sėsk į galą, sen, ir brrrr. Ir aš duobi. Brrrr. Tas banditus, va taip, važiuoji. Jo, tai, blėt, prisirėmės, kai gali prie vairą tas iš galo. Ir žinai, kur būtų, jeigu mane nujungtų, Būtų kaip vandens motociklas, tipo, raktelis lieka ir per bangas. Ir, blėt, aš išsigandau, nes, nu, ta prasme, kelias ten nėra platus. Taip, bet, labai siauras. 2 metrai, 4 metrai, sorry, kokie, ne? Ir jau stovi tą mašiną, blėt, sustoja iki dead stopą. Vieną, antrą mašiną ir aš. Ir taip žiūri, blėt, Pamatė tave? Jo, kažkaip jisai į antrą mašiną ir tik žiūri į mane. Ir aš, blėt, gaudytinį, na, jis žiūri pro kurią mašinas pusę, jisai bėgs, kad aš pro kitą, blėt. Ir štaip, jis tą antrą mašiną galvoja, kad dar tą antrą mašiną įpaveš. O, blėt, putrovai, jis jau bėga. Ir aš tas mašinas kitą šoną. Prarovau, blėt, sen. Jeigu būčiau, pavyzdžiui, saistė buvęs, Pizda būčiau išsigandęs, už mūsų būdų, plus jo, netaip nepramanevruosiu, nes ten... Aistė, ten mesos nelabai... paliktum, eik Aistė, kalbėk su jo pat. Jo, toks kur, blė, Aistė, įsivaizduok, važiuoja Aistė, už čia kur pagrebė, blė, utempė nakui. Dabar aš įsivaizduoju, kaip tai visai istorija skambėtų girto to bičo. Nu ką, aš išeinu į gatvę, žiūriu, prisidėk neturiu. Važiuoja mašinas, galvoju, susistabdysiu, prisidėk. Švenės motorolį atėmė. Ne, važiuoja, motorolį čia neužmušė manęs. Štai, va, taip, va, tas pasakoja. Ne, aš, blėt, parsivariau motorolerį, karočią, ir aš, blėt, ir nuvažiau pasimaudyt, biškiš gėrėm su draugeliais, pis nupisa motorolerį. Aš einu gatvį, žiūriu, tas, kur nupisa man motorolerį. Mano, raudona. Už dviejų mašinas. Aš, blėt, stabdysiu, padėkit, blėt, žmogus, nu, motorolerį. Nieks nepadeda, aš poliau to motorolerį, blėt, susigražinu. Blėt, skip dėja, bet gerai, numeris užsirašiau. Jūsų numeris buvo pakeitis. Jo, grįžtu, žiūriu, stoja motorolerį, tai gerai, kad aš taip jį išgazdinau, išsigandu ir man gražino. Tu nuvarė pastatę atgal. Aš nuvariau. Aš iškart į vandenį vanduo, blėt, arbatėlį, žinau. Arbatėlį, blėt. Vakar buvo labai didelė ironija autostradoje, kad visi žinot, visi važiuoja iš pajūrio, būtinai sustoti turi kryškalnį, ne? Circle K, suvalgyt kažką, pamyšt kavos. Įvažiuoja mes mašinų, kaip prie Žalgirio arenos, prie Žalgirio varžybos, pilna, visur, sustatyta jau ten, žinai, kai lietuviai moka labai greitai susiplanuoti aikštelės stovėjimo. Eilėm sustatė ten taip, užkaišė, sen pilna žmonių, valgom, burdiūro visi, ir Gelminė sako, nu, aš gal į tūliką tik tai greitai nubėgsiu, ir likimo ironija, kad būtent tuo metu neveikė Circle K tūlikas, kai ten buvo pilna žmonių. Tai toks vaizdas... Aš manau, tiesiog specialiai uždarė. Gali būti, įvažinėja mašinos, didžiuliai srautai ir didžiuliai srautai išvažinė, nes daug kas tik tai į tūliką. Ir paskui visuose likosiuose kavinėse ir kitose pakelės užeigose visur pilna mašina. Nes tiek daug važiavo, nes stoja tam pagrindiniai mižyklai Lietuvos, tai aš įsivaizduoju, kad... Čia kaip degalinės, žinai, kaip aš atsimenau degalinės... Bet tikrai! Taip, seniai. Šitą aš atsimenau kaip dabar prie Statoilo, kur yra prie Gariūnų, tai tos moteris, ar ne Statoilo sustinėlė? Ar Serkukiai. Nu, bet, nu, tą aš turiu. Nu, tai, kad, sako, mes kartais galvojam, kad dirbam tolete, tipo, tu, žinai, viešajam tūlikė, nenusnumpeizė, visus eina. Maisto prekio parduoja ir viešas tūlikas, benzą nieks nesipila, visi pamyšta ar dešaini. Jo, bet aš įsivaizduoju ten kokią nors kelio užeigą pakelė. Nikola į kitą pusę. Kelio užeigą pakelė, aš įsivaizduoju, blėt, kus šį, blėt, pagaliau, suveikė mūsų verslas. Instagramą gal pamatė kažkas. Instagram, gal spurgą paragavo mūsų. Jo, pažiūrėk, kiek žmonių. Pažiūrėk, gal užkalnis parašė. Žiauriai daug žmonių. O aš tikrųjų tūliko tik taip. Bet tu ne pajūri buvai, plungė, ne? Ne, aš plungėlį buvau. Sutikau vieną toj pačioj degaliniai heiterį savo, matyt, nūdienos aktualijom gyvenantį, labai besidominti visais skandalais. Tai įvažiavau aš ten su vaikučiai, žinai, su Gelminė, atsistovau. Ir tas išvažiuoja ir pamatė mane ir rodo taip. Gaidys. Visiškai poker face žiūri į ir vis tiek poker face.
Eita. Ir seniai, geriausia būtų, kad tu sakiniais dar ir tu nusiemi tada pakelį aknis. Ir, tiesiog, ir užsimerkis. Užsimerkis. Ir toks bandė, žinai, kažką, ir da, ta, po to gal susigėda, gal, nu, toks, žinai, durnis pasijautė, tada pamajavo, bet toks, ne, ir nuvažiavo. Toks. Ir seniai, likusios 3 valandos galvoja, blė. Jo, jo. Ai, ne, ir kūrė savo teorijas, kaip jisai čia mane suvartė ir kaip, kaip jisai čia. Aš jam rodau, jisai gydys. O jisai neturi ką atsakyti, man. Aš būčiau nepriklausomis ekspertas, aš sakyčiau ir suvartė. Jo? Nes, bažiai, blė, pasimėte? Aš jam rodau, tu gaidys. O jis pasimėte? Jis, blė, kumarys nieko nesako. Ne, tada aš nuo girdi, kur tu, blė, atsiablamūkė. Atsiablamūkė, atsiablamūkė. O jisai žiūri, jis žiūrės. Sen, aš tai sakau, aš kaip Hezbollah norėjau. Viens nulis. Aš po to kaip Hezbollah. Berikadį, berikadį. Bet mačiau video, kur nori išjungti tam kažką sportlembę. Žiūrėjau. A, pažiūrėjau. Patika. Kur, palauk, ne to, pirštų. Jau grasinimai tau turėjo pradėti. Man prasme, jo, jie rašo, kad ten užmuš, supyks. O dėl ko tave konkrečiai dėl šito? Dėl to, tavo žodžių kažkokio? Mano žodžiai buvo tokie, kad aš ėjau sportlentą daryti reklamos, na, tipo, pristatyti aprangos ir ėjo kaip tik pro šalį. Festivalis. Parad. Ir aš dariau savo story, tiesiog sakau, o jokingi egzemplioriai, na, galėtų ateiti naujų maikių, šviežesnių, švaresnių užsipirkti. Ai, tu pasinaudoji aplinką. Aplinką, jo, ir kaž... Bet, Lietuvos demografinė situacija. Bet aš nedėjau hashtag'o reklamą ir ten netaginau, žinai, partnerių, nieko, tiesiog tokį, kokį... Pradėjau filmuoti ir ten pradėjau su būgnais. Yeah. Ir jie nuvarė Sports Direct. Sports Direct jie nuvarė susimaišę. Tai jo, jie ėjo ten į parduotuvę, filmavo be kaukių, atsivedė kažkokius žmonės, Algiui grasino. Mačiau, Algi tau šitom pirštinėm kažką čia. Kada tu nesitikėsi, nes jie, nu, lemas, jie taip daro, jie grasina žmonėm su, nu, užmušimu realiai. Susidorojimu. Susidorojimu, jo. Jo, ir manau, kad koordinuotai tai daro. Pavojinga. Pavojinga, jo. Tai dabar žaidi keist savo biškį. Aš pasišnekėjau su tėvais. Nu, aš tikrai nebenoriu. Aš manau, kad jie viską gerai daro. Bendriau viską geriau. Bendriau jie viską geriau gal daro. Gal darysi tą video, kaip tas Nexus jo. Televizijos jo. Šitas. Jo. Kur ne, visgi pasišnekėjau. Aš pač su tuo celofanu pasišnekėjau. Jisai viską teisingai galvoja. Aš su tuo žmogum nešnekėjau, bet pašnekėjau su tėvai savo, su dėdėm. Nu, jie man realiai paaiškino, kad... Čia rimtai šneki? Taip, o ką tu nepanašu? Gerai. Nepanašu? Sorry. Jie man paaiškino, kad aš... Nu, yra šeima. Kad debils esi. Nu, kad aš, debil. Aš pats debil. Ar aš iš dviejų vyrų gimiau? Ne, aš iš mamos ir tėčio gimiau. Taip. Ir man tada, blėt, prieš ką aš kovoju? Prieš šeimą savo? Prieš savo tradicinę šeimą kovoju. Tai persivertė daug iš tikrųjų, tai... Nu... Nu, šaunu. Plius Sportlendus pagrasino, kad dar nutraukė. Jo, kad nutraukė. Išmės tave iš Kakropolio. Stanioniui irgi tas pats grėsia dabar, nes... Jo, tarp kitko, jau iš thumbnail'o turbūt pastebėjot, kad kalbinam Stanionį. Kas tik dėl Stanionį įsijungiat, galite pagal timestampą nueiti į intervą, mes jį pabaigai pasilikom, bet jau pakalbinam. Zaibys bitch šiaip. Labai zaibys bičias. Top. Įdomus, prikolnas, kaip ir galvojam. Labai įdomus. Labai geras mušeika. Ja, buvo rolus su juo įėję iki pirmo išjungimo. Taip. Iš pirmo aš nepatikėjau, kad mane taip lengvai išjungė. Yes. Aš jau antrą kartą, sakau, palauk, aš kažką netaip darau. Blet. Tai rankas makaronai. Jo, jau makaronai, jis mane vėl išjungė. Blet, tada aš sako, blet, tai ką aš tą tenisą einu tenai? Jo. Ar viskas... O Rolka išmokęs to, žinai, forehandą daužyti. Aš taip, žinai. Tai smalūnais daužyti. Fall of through. Jo, fall of through. Bandžiau backhandu dviem rankom. Bet neįna. Ne, pasirodo dviem rankom. Ir kai jis mane antrą kartą išjungė, supratau, kad tęsime. Jeigu jis nesupraskit neteisingai, jie nesimušė, jie į kambarį ir kas pirmas išjung šviesą. Lakstė, žinai. La. Man buvo noras irgi patikrinti Stanionį, žinai.
bet... Nes jis žemesnis už to. Nes tu... Viską ūkslėm. Taip gali spręsti. Nes, žiūrėk, tu vis tiek nemajūnas... Nemajūnas tu nugalėtum, o nemajūnas nugalėtų jį. Nu, jo, taip, reiškia, kaip ir jį ir ją galėtum paimti. Taip, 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 taip skaičiuojasi. Taip. Iš tikrųjų. Nu, logiška seka. Jeigu, jo, jeigu italai nugalėjo Velsą ir Turkiją, nu, tai reiškia, jo, nugalėjo. Čempionatą. Čempionatą. Turi nugalėti. Man, einant per sporto temas, blėt. Sporto temas labai tinka traškučiai. Taip. Kebrytė. Labai, labai, labai. Gerai, papasakosiu po čiazo, papasakosiu apie... Ai, galiu papasakyti, aišku, ne? Aišku, pasako, mes išdėliosim. Aš, blėt, kažkodėl išpyliau informaciją, kad pastačiau už Brooklyn Nets. Jo. Per aną podcastą. Žinai, aš pažydžiau pagrindinę taisyklę. Niekad nesakyk, už ką statai, nes tik pasakėjai, iškart prapysi tą stavkę. Kad ir jeigu įsitik... Jo, seniai, aš kai statau nuo 16 metų, blėt, jau 20 metų, 15 statau, yra taisyklė. Net mes su draugais neaptur... Tipo, už ką statai? Blėt, nenori sakyti, po to pasakysi. Žinai. Jo, jo. Nes jeigu prisišneki, arba tarkim, jeigu pastatai biletą 6 įvykiai, 5 paėjo ir iškart draugelį senį, vienas įvykis lygta. Ir tikrai prakyčiau. Jo, jo, tas tikrai prakyčiau. Geras. Ir va dabar buvo, pasakiau, buvo serijai 2-0, man atrodo, rezultatų, sakau, va, už Brooklyn net sipisau, gali štuką laimėti. Kitos iškart varžybos įsijungiu, atsidariu laptopiuką, tą ne laptop, planšetę, ir jau žiūriu varžybus, ir taip vieną akim kažką kitą veikiu, vieną akim žiūriu jau Irvingas, blėt. Jau guli, ant žemės. Ir sakau, šitas pakeis, man atrodo, visą eigą. Jo, ir evoliucija tada, tavo kortelės. Jo, jo, ir tada prepisa. Ir dar galiu pasakyti, kad dar jokingiau būtų. Aš turėjau už dvi komandas pastatys. Už pastačiau 100 PM už Netsus čia sezono vidury ir pastačiau 50 už Philadelphia 76ers. Davė 17 kofą. Blet, rytuose pirmi sikseriai, afdrauk, žinai. Ir dabar buvo game 7, buvo dvi game 7. Čia, kai žiūri NBA, supras, kokie chujiniai vyko mano gyvenime. Buvo du game 7, aš tau rolką paaiškinsiu. Game 7 yra, kai būna 3-3 ir tas, kas laimi game 7, išeina kitą etapą. Šį savaitgalį vyko game 7, lošė Netsai su Baksais ir sikseriai su Atlanta Hawks. Ir aš galvoju, nu gerai, geriausia atveju, seniai, aš rytuose, turi, rytų finale turi dvi komandas. Jau išeina į finalą vieno mano komanda, blėt. Jau, žinai, jau finalai garantuoti. Nu gerai, blogiausiu atveju vieną išeina. Tai ta viena iškėl kažkaip... Jo, jo. Nu kada bitvių prapisti, net negalvau. Atsikėjau, aš futboliuką, žinai, futboliukus, NBA, galvoju, savaitgalį zaibys bus sporto, mėgėjai ir buvo labai geras savaitgalį. Aišku, jeigu nes pastatys iš Nets arba už Sixers. Taip. Atsikeliu iš ryto, rezultatį specialiai žiūrėjau telefoną, netikrinu, nes jau galvau, bus kas. Žinai, tik įsijungi Instagramą netyčia ir blėt iš kart koks nors postas. Nieko neįjungiu telefo, įsijungiau Sport 3, atsisukau, žiūrėjau sąžingai, blėt, beig vis svaržyb, biškiu čiučiut prasakinėjant. Ir nacho, ant ketvirto kėlinio, kur Kevinas Garnetas ant pat linijas Durantas. Sorry, Durantas. Ant linijas užbinė. Ir žinai, kur toks niuchas? Ne, viskas jau prapisau. Toks, kur, žinai, kur... Čia kaip šarpas, kad būtų į... Jo, į jo, kad paerzint. Žinai, kad va čia yra, ar čia, va čia yra, kai gali pralaimėti pinigus ir tavo komanda, kai pralaimi ir kai labiausiai suerzina. Kai neturi vilties, tada iš oro viltis atsiranda, nes išplėšia pratesimą ir tada vėl supisa karočia. Tada, nu gerai, pizdu, prapisa, blėt, aišku, pasinarvau kokią valandą. Sikseriai liko. Sikseriai, visi sveiki, blėt, nieks netru. Vėl šiandien iš ryto, kur galėjau ruošyti podcastui, intervui su stadionį. Ne, atsikėliau vėl, įsijungiau, blėt, savo. Žiūrėk, kaip čigonas susivėlęs, daužo tavo sikserius. Žiūrė, ten visai gerai sekas, prasukiniai, vėl ketvirtą kėlinį atsisėdau. Žiūrė, ir vėl, ir blėt, kažkurio met, blėt, toks, žinai, kai esi... Kai su pertraukom statai, vat po tokių momentų nebenori statyti. Žinai, nu tu atrodo gyveni matricai, kur aš matau pasaulį kitaip negu jūs. Tavo pasaulį laimėjo ir Sixer ir Bucksai, ne? Tai yra ir Netsai. Ne, man laimėjo Phoenix'as ir Bucksai. Jo, jo. Mano pasaulį. Mano pasaulį. Kur aš nestatau. Prapisa Netsai ir Sixer'į, karai. Ir toks, nu blėt, nors, nu ne ant septintų varžybų. Žinai, 4-0 kažkaip, žinai, būtų 2-0, 3-0, jau vis palaidai, blėt. Dabar... Jo. Ant tų nervų, kai Netsai prapiso, žinai, kas būna, paspaudi gazą. Kai prapiso vieną komandą, paspaudi gazą.
Dabar įpysiu aš kombinuotą už fulę. 100 eurų, nes reikia atsilošti. Tačiau, kad Italija velsas, nes pažiūrėjau, ten gynybinis bus, nesimuš 2,5 golo. Ir kad Šveicarija okay. su Turkija nesimuš 3,5 golo, kad nesimuš. Ir jau žiūrit, vienas vienas, ok, nu gerai, zaibys, kofus du buvo, tai būčiau dušim, jo, jo. Ir kažkaip išėjau trumpam į tūliką, ateinu, jau žiūrit, 3-1, na. Uh-oh. Gerai, blė, gerai, jau aš sėdžiu, žiūriu, ką čia už Peru futbolą, žinai, toks, blė, šūdino savarbėse. Bet čia yra labai aiškus pavyzdys, apie ką šneka visi priklausomybių, lygų, ja. Žinovai, kad va čia būtent tai ir yra, ką dabar tu pasakai, tai ačiū Dievui, tu dar ne paskutinius triusikus neši iš namų, ne, nes gal sustosi, kažkurio ja. Momentu. Ne, tai aš jau visą, nebūs jau... taip, ką, blė, prie optibeto žiūri mano... Vespa jau veži brembą pastatyti. Žinai, kaip pasakysiu taip. Kongus nesužinos. No. Aš pastačiau likusius pinigus, kiek turėjau, ten buvo apie 200 eurų. Pastačiau, kad nebeklibint, nebestatinėt, su aisti pasidalinam. Pasakyk stavkės. Aišku, kad pasakysiu. Pastatėm saistyti 100 eurų, kad Italai bus čempionai, Fūlės šempė, ir kad Sansai bus čempionai, nes jai patinka Devonas Bukeris, nes... Nes su Kendall Jenner. Viskas. Aš sakau, kad... Sirksim už Sansus ir sirksim už Italiją. Viskas. Šeiminė stavkė buvo. O Karis žaidžia šitą krepšininką, žiūrėjau dabar šiandien. Jis jau atostogas jam. Kari. Jau pralaimėjo? A, kuris? Tu apie Stefą, Kari. Seto broli. Ja. Aš sakau, kad... Dukrytai jisai savo ten sveikinasi, kaip jinai Fines, laiko. Aš sakau, kad Milwaukee'is laimėsi. Milwaukee Bucks? Milwaukee'is. Kažkodėl, žinok. Kapuosi 7 rungtynės, manau, Lakers'ai, Clippers'ai su Suns'ais ir... Ten, aš turiu Milwaukee Bucks kaip uraitę. Nu va. Buvo į varžybose, ne? Taip. Na. O, ar visi didžiausias kačio fanas? Outsideriai didžiausias. Bucks to Bulls ar su kuo lošia? O kaip, kaip rinktinė? Ar su Cleveland'u, man atrodo, ne? Sender kačis prasideda rinktinė mūsų žaidžia. Žinau, kad Bucks nesu... Jo, rinktinė. Ir ne šiandien tik tai žaidžiais rinktinė. Nežinau, nes kadangi nebėr babkių škastyt, nebeidom sport. Tai... Prie sporto visų varžybų čempionatai neatsiemas tikriausiai atributas. Čipsiukai. Jo, nepamirškite skanauti ir ragauti. Čiazas, kaip visada, yra su mumis. Ir jie pristato ir turi įvairiausių rinkinių kiekvienai progai. Tai šiandien pas mus ant stalo klasikinis rinkinys, sudėliotas iš traškučių, bet yra būna rinkiniai ir su popkornu, saldžių popkornu, mėsytėm visokiom riešutukais ir taip toliau ir panašiai. Žinai, koks yra deadly combo, mes vakar saistį išsiaiškinam, vytintą jautiną su popkornu. Saldžių ar suriu? Saldžių su suriu. Jo. Seni, man va toks kombo, blėt, ir aš nesuprantu, man obolys su sausainiu, blėt, yra va toks va kombo, kaip tu čia pasakai. Obolį, jeigu aš valgau su sausainiu, seni, man... Su gaidelio sausainiu? Bet kokio. Okay, o man šokoladai su pienu. Šokoladukai su pienu. Pienas ar šokoladukai? Pavyzdžiui, jo, ten kokį, belen kokį šokoladukam ir kai pieną ir valgai. Be geras. Jo, gaidžio lesalas vadinam. Hebrytė, kalbant apie, jo, dėl to ir visur negavo, jisai žino, ką aš mėgstu. Čiazas ieško naujų spotų, naujų draugų, naujų kolegų. Tokių, kur renkasi alkani žmonės, maisto vairisokių busiukų, veikparkų, kavinių, jachtų, naujiems spotams, dar neragavusiems čias, jie atsiūs degustacinę dėžę, vos už 1 eurą. Rašykit spot@jazz.lt. Aš manau, kad surasit su jais bendrą kalbą, kad jie norėtų džiazą atsirastų ir pas jūs. Tai šiandien jie mums dar aprašė Beer Lover Mix, juos įeina duoniukai, trapukai, riešutukai ir net mėsytės kartu su klasikiniais džiaz traškučiais ir net yra 4 nauji miksai, skirtingų įvairiausių. Tai vasaros konkursas toliau tęsiasi, čiazuok kartu su jais, laimėk dėžę kasdien, tiesiog reikia followinti džiazo Instagramą, fotografuokit ir filmuokit įvairiausius dalykus su jų traškučiais, kelkite į džiazo puslapį, džiazo Instagramą ir taginkit juos. Ir kaip visada, tie, kas nori užsipirkti į priekį, vasaros išvykoms, geram orui ir pabuvimui prie jūros arba prie ežero, prie upės, minus, prie čiampo, kašio, blėto. Taip, prie visko apskritai. Minus 30% viskam 72 valandas su kodu VTP 79, kaip ir priklauso podcast'o
pavadinimas ir VTP. O vėliau šis kodas duoda 15% nuolaidą. Buvau pirmam renginį. Šį, su džiazu? Šį, ne, buvau pirmam renginį po karantino, kostiumukas naujas, užsidėjau ir jauna šaika. 95% visi žiūri podcastą, tai linkėjimai jums šaikyte, Kedainiai, Vilnius, Kaunas. Ir irgi sakė, kad, ble, Čiazo čips, mes pas mumis buvo vienu metu ofise, važiuodavo ir važiuodavo, visi užsakinėdavo, žinai. Ir vedžiau pirmą renginį, blem, labai keista buvo. Su šortais vedai. Ką? Šortukai, lauferiai, ne? Ne, ne, kostiumukas, full three-piece suit? Two-piece. Toksai pasipuošęs viską, labai fainai buvo ir buvo juokingas įvykis vienas dalykas, kad buvo dvi grupės, Saulės Kliošas viena, antra Vidas Bareikis buvo. Kaip pristatai? Profesionaliai ar pasivyšlindo visą asmeninį? Kaip metų atlikėją pristačiau, ne, profesionaliai pristačiau, tik tai buvo labai juokinga, žinai, kai žmonės nežinojo. Kas man atrodo, kad atlikėjas bus ir prizas. Jo, ir aš to, žinai, na gerai, čia pabavim, išėdėjom dabar, pasitikit, atlikėjas, metų atlikėjas, daugybės statulėlį laimėjęs, tipo, populiariausias dainininkas Lietuvoje, Vidas Bareikis. Ir tyla. Galvoja prie kol. Jo, jo, išeina, ir Vidas eina su grupėjai sceną ir vis taip, Ir bakūrai mane taip... ir aš sakau, garsų, hebro, palaikom atlikėją. Nu ir bum, labai gerai praėjo, prašoko, viskas fainas renginys. Buvo labai geras sugrįžti į salę, į mikrafą, bet senį jaučiaus kaip, nežinau, va kaip pasakoja Eimantas, kaip pasakos apie treniruotis. Podcastas visgi nerenginio vedimas yra. Kur tris savaitės nesportuoja ir duhalkį iškart pirmąjį. Čia mes būnam 6 valandas irgi ir aš renginį irgi buvau vestuvės šeštadienį linkėjimai jauniesiams ir, žinai, irgi 6 valandas, bet nu, skirtumas jausmelio, va taip. Jo. Nes tu su žmonėm prikolini, aš dabar jau tiek esu įpratęs su jumis bendrauti ir žinot, kad jūs suprantat mane, man gerai nereikia man, kad publika mane būtinai visada suprastų, ne? Nereikia, kad viską pagauti. Nereikia, kad viską pagauti. Žinai, kažkas pagaus kažkas. Jo, bet čia, žinai, sakai vis tiek, kažkuris iš jūsų pagaus, o ten... Reikia šnekėti taip, kad visi pagautų ir visiems būtų gerai. Maksim. Atpratau jau, nu buvau, nu toks, žinai, raumuo, kitas visą laiką veikia, bet jis viskas fainai. Dirbau daugiau už užkulisios negu ant scenos, tai kas visada sveik. Kur eina? Eina su kebrytė, šneki, bendrauji, atsakinėjai klausimus, ten plėt, o kaip Katleris, va, kaip žmogus, pavyzdžiui, jis. Klasika. Tinginys, ane? Ir pasakiau. Aš ne tinginys, aš gerai laiko managementą susidėjau. Aš žinau, kad reikia daryti. Parašo, reikia parašo padėti 3 mėnesiai parašo. Jo, tai, blėt, reikia planšetę, kad pakrautų būtų. Turi labai viską sukrist. Jo. Turi ir gerų nuotaiką būtų, ir planšetę pakrautų. Noteris netos to gauti. Jo, turi nelyt, nes jeigu reiks važiuoti kažkur, aš su Vespu negaliu per Lietuvą važiuoti. Jo. Turi daug dalykų tiesiog sukristi vieną. Realiai birželio galėtų. Įginys ir čia nieko bendro net. Jo, ir svarbiausia, žinai, tos visus darbus, kam čia daryti jos dabar? Jo. Svarbu, kad būtų vieną nes podcastas, antrainis, nes Polisis po podcasto, jo, trečiansi yra žaidimų diena, ketvirtansi yra, kada susitvarkai prieš penktainį. Savaitėl nieko ne. Penktainį jau nesąmonės, nieks nebedirbti. Penktainį nesąmonė dirbti, šeštainį sak, man yra laikas man. Kur aš noriu palsėti nuo šeimai tarpų, laikas. Nuo savaitės šurmulė, blėt, nuo kamščių. Pabūt su Aiste. Kur atsisėdu, ramus, žinai, taip pažiūrėt, gal krepšiuką, gal kažką tais. Blem, aš dabar kažkaip pradėjau važinėję daugiau. O kaip tu, pavyzdžiui, jeigu kas klausia, koks rolls gyvenime, arba koks aš, ką tu sakai? Ai, rolka, žinai, apie rolką visi sako, ai, nu rolka, tai rolka. Nu, tipo, rolka tai rolka. Rolka turi savo vieną. Jis nesikeičia. Vieną rolka tikslą. Visą laik buvo. Jo, jisai visą laik buvo. Linksmas. Jis buvo visada linksmas, diplomatiškas, toks geros nuotaikos, gražus išlaikytas. Įsijungtum dušą, tai tik šukosinas skirt. Svoris. svoris, jo. Nes aš... Bazar, tempas visą... A jis toks kaip Instagram'e, jo. Nu, tai tada klausim. Jo. O ką apie mane sakai, jeigu klausim? Apie tave
klausė, tipo, ar tinginys, jo sakau, darbą, blėt, nori surasti. Koks jiems transporto vadybą ten labai daug užsiema jie visi. Okay. Tai po to klausė, ar Katleris sugalvojo podcastą, ar iš tikrųjų Katleris sugalvojo podcastą. Ir kad sakai? Sakau, jo, iš tikrųjų, jeigu ne jisai, mes čia, blėt, be duonų sėdėtų. Vis tiek, komplimentus toks, žiūrėjai. Ar žagarė ranka, blėt? Blėt. Nu ką aš pasakiau, nu kaip vyra. Ne, tai jis direkt. Klausimas. Jisai supreme leader mūsų. Ne, tai klausimas būtų, ar būtumėm pergyvenę tą mes pandemiją. Jo, ar būtų, ar dar matėjaisnį darbą dabar turėtų, jeigu ne aš. Vaikų namuose jau būtų atimtas, nes tėvo nėra namie. O šiaip daugiausia, ką aš nekėjau hebrytą, tai buvo toks naratyvas einantis per daugiau mažiau visus pokalbis, kad blėt, visi trys zaibys. Bet Davilė išpris. Nesakė taip. Iš vis Davilės nesakė nieko apie Davilę. Sakė, visi trys zaibys. Sako, ir aš, kaip pradėjom žiūrėti podcastus, nes bičiukų daug, kurie prieš nekėt, sakė, peržiūrėjau visus ir dar panų. Tai... Sako, blemba, iš pradžių, žinai, galvojau, kad čia patinka, man nepatinka, nes visų labai asmenybės atsiskleidė, taip kaip niekad nežinojo ar negalvojo apie mus tokių dalykų. Ir sakė, svarbiausias dalykas, sako, kai ateidavo svečiai, sako, blet, vis tiek zaibiškiausiai jūs trys. Vat zaibys, kai pirmą kartą po metų pertrauko svečio pasikėtų. Ne, kai vieną iš mūsų pakeičia. Kada? Ai, suprantu. Tada sako, zaibiškiausiai vis tiek buvo. Negu. Apie Jenkį gerą. Va, blėtkins, nu vis tiek. Aišku, gali. Sako, blėt, visą laiką galvodavau, blėt, vat būtų. Gerai, rolka, bet sako, jeigu Jankevičius būtų, jaučiu. Sako, nu ir atėjo Jankevičius, nu ir, ai, blėt, sako, su rolka man geriau. Nors vienas žmogus susižaidimas. Susižaidimas. Yra, nu, ir dar kartą susižaidimas. Ir dar kartą kažką pamakaluot. Kažką. Aš visai įdomę, vat labai temą, toks galvau gal ar 3x3 panaudoti tą klausimą, bet dabar galim pašnekėti. A mes 3x3 šiandien darysim? Ne, nebūtinai. Nesusitarėm. Turim dar atsinešiau. Aš tą paskolinsiu nusirašyti. Aš į atį tiesiog rašausi, kad prireiks. Taip. Gerai, top dalykas ir bottom dalykas, kai pavyzdžiui, esi Nu, vat, paprastas, nu, blėt, nežinau, kaip čia jūs pavadinti. Paprastas. Ne celebrities, ne? Civilis, va, taip pavadinkim. Kai esi civilis ir rašai, tarkim... Normalus žmogus. Jo. Rašai nenormaliam žmogui, žinomam, bet nori, kad jam atrašyto, ne? Aha. Tarkim, nenori jis kažkokį ten sveikinimą, nenori dar kažko. Tiesiog, blemba, tipo, norėčiau ten gal kažkokį klausimą užduoti kažką. Jum parašo tikrai tokių žmonių. Taip. Ir yra žmonių, kurie yra rašę irgi savo ten zviozdam, kurios patinka. Tai padėkim žmonėm maksimalizuoti šansą, kad jiem atrašytų celebrities. Taip. Ką reiktų rašyti, ko reiktų nerašyti, ką vengt, kad sudomint. Gerai. Mes galim iš savo verpinės taip patart žmogui, jeigu jis rašys ten, gal Jordanai norės parašyti, negi, žinai, kaip maksimalizuoti. Amerikos. Pats pirmas dalykas, stenkis kuo mažiau daryti klaidų gramatikos. Bent jau lietuviškus rašmenis. Aš ar taip neperskaitau. Ne, bet va tas iš karto atsikreipia dėmesys. Yra. Jeigu sakiniai neturi struktūros, jeigu prasideda iš mažosios raidės, jeigu į tave kreipiasi, ten parašo pavardę iš mažosios raidės. Labas Jonas. Mane labai trigerina, kai mano vardą arba pavardę iš mažosios rašo. Aš manau, tai nepagarba yra. Šiaip ne dėl to, kad tau ar man, man tai yra šventas. Tuina. Ne, man, aš, tai, man, jūs, aš net nenorėčiau, kad mane kreiptis jūs. Taip. Net man keista, kai blėt, šnekis su žmogum, tarkim, per open mic'ą ten šnekis su barmen, nu, gerai, barmenas gal nevadins jūs, bet ten kažkas ateina pažiūrėti tą ir, žinai, rūkom ten, galiu su jumis parūkyti kartą.
Bičas ten dviem kelių mens sensai. Ne jūs, nu bet tu. Taip, bet, taip, bet tu, jisai gerai elgėsi, jisai labai mandagiai. Tu, tu jam taip, paskui, bet man, nu. Man nepatinka. Man pažiūrėjau, man nepatinka. Aš, nu, aš tai šeštą investuojasi buvau, tai aš jau ir jį, ir ją, pavyzdžiui, jūs kreipiausi. Jie paskui mane jūs. Mes paskui ten susigraudinam, susitujinam. Bet, pavyzdžiui... Turi fucking gauti pinigus už tai turi... Lengt nugarą. Aš sakau, jie į mane irgi jūs. Nereiškia, nusipirko ir tu dabar, blėt. Aš manau, kad išsilavinus... Profesionalus šis santykis. Aš manau, kad žmonių, kurie turi darbinius santykius ir patirtį bendraujant su daugybės žmonių, tada tik išsivysto tik tai. Nes man nepatinka, pavyzdžiui, kai žmonės tuina, ypatingai nepatinka tada, kai, pavyzdžiui, žmogus... Jeigu padavėjas pasako klientui tu, man dar pokui, bet jeigu klientas sako aptarnaujančiam asmeniui, sako tu, tai man jau lievai skamba. Nes jeigu ten sako tu, aš dar galiu supras, nes daug žmonių bendrauja, didelis tempas ir panašiai, bet pavyzdžiui, jeigu ten sako, girdė, o tu meniu atneši man ar ne, ar ten žinai. Tai tu pareko. Jo, čia yra, šitą suprantu, čia yra toksai formalesnis bendravimas. Tai. Žmogaus nepažįst, bet jeigu tu... Jeigu mane kalbino žmogus, nu jis šneka su manim ne kaip su kažkokios profesijos atstovu, jis šneka kaip su žmogum. Labas man, tai gal galiu su tai nusitografuoti. Jo, tai taip, ne, tai viskas gal sakė, galima su jumis nusitografuoti. Nu, žodžiu, man asmeniškai tikrai nėra skirtas. Nėra skirtas. Man jūs netgi yra keista, nes aš labai išmuštruotas sakyti visiems jūs. Kažkaip aš būna kartais gal per pasikalbėjimus ten vieną kartą pasakai jūs, kitą kartą, tarkim, ten su Valinskai, žinai. Taip, juos reiktų jūs vadinti, bet iš to įsivažiavimo, iš to tokio familiarumo, pasakai kartais, tu nematau čia tragediją. Ne, ne, aš irgi ne. Taip, bet aš esu gerą girdėjęs radio, kai dirbo buvo iš Palangos atvažiavę BMX'o ten festivalį kažkokį pristatyti vyrukai. Man buvo tada 24, 25 metai, 25 gal. O jam 17-18 ir mes kalbamės ir sako, jūs, kai jaunas buvot, kom norėjo tapti? Nu, bet aš va taip vasene, aš taip ir matau, kai mane vadino jūs, tai vat klausimas bus, o jūs dar planuojat vaikus? Ja. O kaip jūsų cholesterolis? Jūs dar daug metų galvojat gyventi, jūs dar nenorit, jau vis tiek jau geriausi metai praeitį, jums jau, nes aš tai vat, man tai dabar pats jeigu uždėjom. Yeah. Ok, tai bottom koks dalykas, man tai pažiūrėjau. Kreipimasis gali būti, jūs norėtumėt, kad jūs... Aš ne, aš sakiau, man gramatika svarbu yra. Priklauso, taip, ne, aš man labiau svarbu, žinai kaip kreipiasi, labas Rolandai, va tipo ok, bet kai būna kala šita, agirdė, kaši. Jo, jo. Iš kur čia, blėt, agirdė, iš kur čia tos tapkės? Agirdė, duok linką. Jo. Visų pirma reiktų pasisveikinimą kažko. Ben, jeigu sveiki, labas, hola. Jo. Ir aš galiu pasakyti iš abiejų varpinių, nes aš esu ir rašęs žinomiam žmonėm, net ir Eimantui, žinai, rašiau, kur irgi, blėt, kad tik atrašyt. Nežinau, aš negalau, kad jis atrašys man, žinai. Bet jam, blėt, vapšė, tarp kitko jis falovino jūs abudu, man jis nefalovino. Tai galvoju, gal jis prieš manį nusistatys, žinai, buvo. Tai... Unfollowing. Jo, aš sakyčiau, reik pasisveikinti. Jo. Tada reik kažką, būtų fain gražaus kažką parašyti apie tą žmogą, ne? Taip. Ar jums nereik? Ar jums man, svarbiausia, rašyti, man svarbiausia, kad žmogus nerašytų, būna daug žadintis laiškas. Gramatika, viskas tvarkoja, labas man tai. Žinau, kad netrašysi šito laiko. Na gerai, viskas. Jau vaidinėjau auką, man čia jau nebereikia. Ai, jau tave atvirkštinė tą psichologą. Jo. Žinau, kad netrašysi, bet pabandysiu vis tiek. Nu. Ne, eik konkrečiai. Tai ir viskas. Turi tilpti vieną žinutę Instagram'e. Jo. Nes kai būna dvi didelės ir dar gale, prašau atrašyti. aš ilgo laiškų negaliu seniai. Jo, ten kur... Vau, wow, čia bus, blėt, užduotis kažko. Žinai, kur tikrai rašo ne, kad kažko... Jeigu gyrė tame ilgame laiške, tai gyrė tik tam, kad padaryčiau kažką, ko šiaip nedaryčiau, žinai, tipo. Taip. Gerai, tada aš savo varpinės pasakysiu. Reikia vis tiek pagirti, biški. Nelysti šikną, bet pagirti, žinai. Jo. Ir mane labai traukia, jeigu klausimą užduoda kokį. Aš, blėt, negaliu neatsakyti klausimą. Čia gudus reimas. Aš jeigu pamatau Paulą, tipo YouTube, Paulą ar Paulą, kaip reik vadinti. Paul question. Jo, jeigu eini ir tipo, kas laimės septintas varžybas, o jau žinau, kas laimė, vis tiek spaudžiu. Čia, davai atsidarom visi others requests Instagram'e. Davai, paskaitom
Penkias naujausias. Va dabar pasakysiu, kuris šiandien buvo gavęs ir man labai nepatiko. Žinai, kai žmonės nori, kad tu už juos padarytum kažką. Jo. Pavyzdžiui. Nesugalvoju, nes jo. Va, mano draugės gimtadienis, taip. Nesugalvoju, ką padovanoti, tu taip. Galėtum pasveikinti. Ir padaryk sveikinimą. Jo, padaryk ten sveikinimą. Sen, aš kasdien šitos gaunu. Nu, nes bet... yra daug, žinai, parašo visokios gražios panos, kurios net manęs nefollowina, bet mano draugui tu labai patinki, jo. Gal gali pasveikinti. Toks, nu... Ne. Nu, ne. Ne. Ne, negali. Ne. Nes, žinai, bet kada tu padarytum, tai tą padarytum lengvai, aš atsimenu, mes esam su Jonu dar radistais, kai buvom, kai dirbom radijai kaip radistai, atvažiavo žmogus iš kito miesto, sako, mano draugas yra jūsų fanas. Atspausdino nuotrauką, įrėmino, palaukė prie durų, kada baigsim darbą, mes išėjomis ištraukė fotkę, mes pasirašėm, įdėjom, nufilmavom video. Pačiu žmogus pasistengė pats. Ir tada varo. O čia kur gulėjo, ką čia, blia, čia gimtanis, ką čia padarys? Ne ką, parašysiu Katleris, Tonkui ir Rolandai. Gal kuris vienas nufilmuos ir tada viskas, nereiks nieko. Žinai, aš neatsimenu, aš kalbėjau apie sveikinimus. Gaidys. Ir gaidžia emocijos. Viščiuką. Rūkėjai mano pypkė. Žinai, man su sveikinimais yra taip. Aš, sąžinai, tingiu daryti, nes tinginys esu. Tingiu uždyku kažką daryti. Bet dabar imti pinigus už sveikinimą. Žinai, aš tokia keblė, aš už dyką nenoriu, dabar ne šį yra papildomas darbas už dyką, bet blėt, už sveikinimą neims pinigų. Ir esu tokioje situacijoje, kur nei taip, nei taip. Jeigu pasiūlo pinigų, tu žinai, kad nu va, jis labai didelis jūs fanas ir galim pinigų pasiūlyti ir tu žinai, gerai, 100 eurų. Ai, mes tikėjomės, kad... Bet jūs šiaip žinai, nemokamai tik bet tai. Bet niekad neprašiau pinigų, nes nu, ne dėl pinigų tai daryčiau. Žinai, taip, dabar man duotų 200 eurų, o tai aš dabar padarysiu už 200 eurų. Tai kaip tik man tada tokį nesąmonę, nes tada pirktas sveikinimas, žinai, taip. Taip. Geriau cool, kai blėt, geriausiai, jeigu mane pagautų kur nors gatvėje, tada padaryčiau. Vat, trumpa istorija, eisim prie žinučių šitų Instagramą, bet labai trumpa istorija. Ne visiškai trumpa. Mes su Stonkum buvom išėję. Iš dviejų dalių bus istorija. Mes su Stonkum buvom išėję į miestą šią savaitę. Islandės dienos buvo. Taip. Ir sėdėjom... Aš skaičiau laiškus partizanų Islandijos gatvėj. Tada Landsbergis kalbėjo su Hanne Balsono. Nu ir baigėsi renginys, sakom, einam, praseisim Vilniaus gatvę. Bardakė buvo laisvas staliukas. Atsisėdam, žiūrim, pažįstama. Ir dar tu pažįstama. Gabrielė. Pauliaus. Ne. Pažinosiu, žodžiu. Sėdimės dviese, jos viškai prie kito staliuko, Gabrielė su drauge, sėdim, sakom, prisijunk, nes šnekam, žinai, tipo, šnekam ir toks, blėt, tada visi girdi, rėkiam, žinai, nes per 2 metrus, prisėskit, tipo. Prisėda, šnekamės ir jos draugė mažai šneka, mes su Gabrielė, ten koks tavo vardas, žinai, Jana, bet man nepatinka Jana, nes ten tai Diana vadina kažką, tipo ukrainiečio kraujo turi, tai toks neįpras vardas Lietuvoje, nori pasikeisti, sako, kokį nori pasikeisti, Sandra. Mes su Stonkum pradėjom žvengti, sakom, kokį Sandra, blė. Jo, man labai gražus vardas. Labai gražus Sandro vardas, blėt. Sakom, tu net nejokau, Jana 100 kart, blėt, gražesnis. Sakom, aš sakau, bairėse, blėt, naudoju Sandrą kaip ten Sandrelo, blėt. Okay, jau Sandras. Ir, blėt, I shit you not, visata padarė taip, kad eina pro šalį Dominikas Vaitekūnas. Jo. Aktorius, mano alumnai, jo kolega. Kursiokas. Eina su šunim. Ros, sveikas Dominikai. Dominikai prisės, žinai, atsėda irgi su šunim ir jis atsėda ir kažką, jo antras gal sakinys buvo, iškart po to pokalbė su Sandrela, sako, vesiu vestuvės rytoj ir labai įdomus faktas, jaunasis sakė, kad jaunoji Sandra labai pyksta ant Katlerio, kad iš Sandras vardo juokis. mes turėjom dabar šitą pokalbį, kur jinai Sandra nori būti, ir ateina, atrodo, kad surepetuot, atrodo, kad, blėt, sustaidžinta viskas, jo, sufiksinta, ir ateina ir sako, blėt, jinai pyksta, kad aš visą Sandrelą vadinu, tas, tipo, asocialis moteris, žinai. Aš dabar sakau, Jana, suprantai, apie ką mes kalbam. Ir aš jau išbuvau dolaus išgėręs,
Sakau, blėt, aš padarysiu sveikinimą. Sakau, neatsiprašysiu, bet kažką sugalvosiu, kaip lengvų turinį taip pasakyti, kad nesiparintų. Ir, aišku, pripisas prižadėjau, o, blėt, aš išgėrsiu, sen, aš viską pažadu. Ir atsikeliu kitą dieną, blėt, galva skauda. Pas gelažniką dar varyti... Miegojau. Varim pas gelažniką, tas krosinė visą treniruotą, blėt, ir fiziškai sunku, galva skauda čia. Pravarėm tą trenirį, šiaip labai zaibis buvo, rekomenduoju tikrai. Ir grįžtų namo apie antrą ir, blėt, dabar noriu miego, žinai, toksai mažai miego. Reikia, blėt, sveikinimą padaryti. Nu gerai, kažkokį, blėt, susivėlęs, lovai, blėt. Padariau ten, padariau video sveikinimą. Ai, kaimin, tai jo, vestuvėm, jo, aš kur buvau pažadėjęs, jo, tipo, jo, padariau. Sandrelai. Ir nusinčiau. Ir žiūri, jau mane tagina. Jo, jo, tagina, kur jinai žiūri tipo video ir mikrafą pridėjus, kad vis pridėjo. O aš pachmielnas, blėt, Sandrela, ką tu, žinai, kur aš būtinės, jo, jo. Galvoji, kad jinai atsidarys, tiesiog pažiūrės, pažvengs. O ten, blėt, ten išnuomo to sadybą prie ežerą. Man to, ką, yra sveikinti. Su mikrofonu sveikinti. Dominikas, sveiki, visi gerbėmieji, norėčiau labai visus pakviesti jūs į vidų. Ateikite visi iš laukos, nuo tvenkinių, visi vyrai ateikit. Visi vyrai, blėt, žinai, jau čia kažkas bus, metą cigaretės rūkyti įeina į vidų, o dabar Manto Katlerio. Leiskit jūsų paklausti. Iš kokio mažiausiai žmogaus Sandra galėtų tikėtis pasveikinimą? Jo, užbildetume. Sakykit bet kokį žmogą. Jo, jo. Ir mano pradžia dar atsimenu, gerai, buvo žodžiu, sveikinu jūsų vestuvėm, laimės ten visą ko džiaugsmą. Dabar dėl Sandrelos. Ir šitą, Sandra, ko tu čia pergyveni? Gražus žmonės esat, su vyru, blėt, keliauja. Ir kur sakau, ahujienai gražus, pasaulio matė, keliavė. Antras ir trečias. Tas pats, jo. Blėt, gal net paleis aš tą. Paleis. Jo, nu gal po pertraukos, pažiūrėsim, ar vertus. Ir sakau, tu čia, blėt, tu čia nesipari, karočio, tai va, viskas. Tai nes ten, jeigu leis, tai dabar reik leist, siūs greičiau Doviliai ne, ir leis. Tada ne, tada ne, blėt, ten pusantros minutės. Ok, ai, ok. Toks, žinai, nukilins vaibą. Įdomiau, jokingiau, jeigu nebūsit, mat. Ir, jis įsivaizduos savai. Jo, ir tada, ir matau jau storių štaginai jaunoji, kur Dominiks, aišku, irgi labai išdais, jaunoji... Sako, jaunoji Natašara įspaudė, kiek patiko, žinai, taip. Nu, jis mane taip pagyrė, kad aš jam padėjau, žinai. Jo, ir po to žiūri tą storį, neišspaudė aš, žinai, kur jis mokus, kad aš geriau pasijaučiu, žinai, taip, kur tai parodė, pačią pabaigą, taip, ir mano žodžius, ten tik, nu, ai, džiaugsmo, garočiai, zaibys, jo. Aišku. Ir tada, bet girdėjo, buvo va, kažkas vien, wow. Jau nori. O, jo, fainai, fainai. Ačiū. Net, žinai, kur pachmielnas nejaut situacijos rimtumą? Kur, jo. Tarkim, pachmielnas varai darbą pokalbį ir galvoji, blėt, o jeigu aš atvaryčiau, vis tiek daug žmonių eina šitą darbą pokalbį, jeigu atvaryčiau ir būčiau savim toks, sąžinim, pasakyčiau, kad biški tinginiukas esu. Jo. Pasakyčiau, kad, žinai, kur ant sąžiningumą pramušu pachmielą ir tu galvoji savo sąžiningumą papirksi visus, blėt. Taip. Ir kur tu žiūri, kad jie tai nepachmielni. Esu aš jie tai, jie esu aš per tavo puskės organizuotas vestuvės esu degęs labai smarkiai. Nes tai buvo gal mano pirmas, ne, nebuvo pachmielnas. Atvariau. Sažiningumą norėjai pasirinkti, ne? Ja. Skužėk, jūs čia, ponai, atsipalaiduokit biškelį. Aš paprastas, jūs paprastas. Jūs čia, žinai, sėdėt, sakau. Žiūrkis, kurva, žiūrkis už 300 eurų vedus. Sakau, mano antras gal vestuojas gyvenime, o gal net pirmas vestuojas. Sėdėt, sakau, jūs dabar atsipalaiduokit, aš čia jūsų nejuokinsiu, sakau, jūs patys turit. Ir žinai, visas klaidas tokias darau. Ja, ja, ja. Ir negalvokit, tada, kad jeigu man susimokėjote, aš šokinėsiu pagal jūsų dudelę. Pagal jūsų dudelę. Ja. Tada nuėjau pas kažkokį dar giminaitį pašnekinau, sakau, žinai, jūs...
Kur užkime? Ne, jis sėdė, žinai, o, sakau, jūs čia rimtas atrodot, matys toks giminės pažyba, bet tas, kur, žinai, jisai čia, blėt, kručiausias. Ir jis turi būti svarbiausias. Kur dirba to miestelio laikraščio redakcijai. Panašiai, toksai, kur jo dukterėčia ženėjasi, bet vis tiek jisai yra šustriausias. Vestuvėse apie jį čia viskas sukasi, žinai, sėdė, sakau, leiskite atspėti jūs profesiją, žinai, sakau, teisininkas. Žinai, va. Ne, medikas, sako. Sakau, kokius žmonės gydot? Visi. Jisai patologas. Einu nachai. Jo, jo, kur tikrai. Kaip gali. Nu tai, o kur tėvelis jūs atlygti? Kur aš jau šitą išmokau? O sakykit jaunoji, kur jūsų tėvelis? Nes matau, tu šia... Ai. Ai, tėvelis dabar sėdi ant debesėlio ir šypsasi pro ūsą. Jo, ir saks... Šaltanam bėgti. Jo, žinai, kur, jinai 20 metų ten gal turėjo susitaikyti su tėjo mirtim, nu, jau lengva, žinai, atsimai, o tėvelis jo, su mumis yra čia, bet ne su kūnu, o su dvase. Žinai, kur tu pato išmoksti, gal... Mama verkti pradeda. Jo, gal nereik klausti apie to žmonės, kurių nėra. Na, o tai kur tėvas tu? Jo, koks jis buvo? Jo, jo, o koks jis buvo? O, prieini šnekinį jaunosis, o koks? O koks tėvas? O kokį tėvelį prisimena? Nu. Ne, gal dabar nelaikas ir aš žinai, kurie... Kodėl? Esam šeimo šventė. Vienas žmogus trūksta. Ir čia dabar iki... Kodėl likimas tai padarė, kad jo nebūtų. Ir iki koncerto kokio nors. Jo. Po šito... Vidas Barei. Užbildapinai konca. Tu manęs nenervok. Oi, blemba. Gerai, einam pailsėti. Ne, o tai tu skaitysim žinutę. Paskaitam tris paskutinės žinutės, davai. Gerai. Mums ir panalizuojam. Pačią paskutinę, tai tiesiog žiaurų ten žinutė. Žiaurų, į tavo storį sureagavo. Jo, jo, jo. Gerai. Gerai, aš tada paskaitysiu paskutinę savo. Hello, mantai, niekur nerandu info, ar Spotify nebebus negyvo eterio. Labai geras žinutė. Geras klausimas. Tai galim atsakyti šiek tiek kartu. Būčiu atrašę, jo. Yra ne tik Spotify, hebrite, yra visur, kur tik tai jūs galite įsivaizduoti. Yra SoundCloud, Podbean, iTunes, you name it. Visur yra, kur tik tai galima įdėti. Bet... Spotify nėra. Spotify nėra. Dėl to, kad kažkodėl neįkelinėja, keista, kodėl taip yra nutikę, mes bandom spręsti ir su supportu susirašinėjom, tai jie pasiūlė failus, kažkodėl neįsikelia, tiesiog failus įdėtus iš SoundCloud'o pas juos kažkaip tai taip talpinti. Nu tai pasižiūrėsim, kaip čia gausis, bet visur kitur yra, jeigu su paieškotumėt kitose appsuose, tikrai rasite. Jo, daug kas, šiaip daug kas rašė šitą tipą, tai viskas jau rokelį atleidot, kad nebėdot, vis pirminė rokelis deda ir kitas žmogus už Spotify'istas. Bet, nu, tiesiog neprūvina kažkodėl. Taip, taip. Podcast. Bet visur kitur yra. Tai reiškia, su podcastu pačiu viskas gerai, tik tai kažkas tai Spotify. Atsiprašom už nesklandumus, nes pats puikiai žinau, ką reiškia, kai išbėgi, išvažiuoji ausinėse ir nori pasiklausyti taip. Podcasto. Tai, sorry, tikimės, kad greitai Spotify sureaguos, sutvarkys šitą reikį. O kol kas galite, yra SoundCloud'e, tikrai nemokamai, man atrodo, dėl iTunes'ų. Nežinau, kaip... Tai, tai jeigu YouTube premiumą turit, pasileidę už rakinį telefoną. Ir turit. Podbeans tikrai yra. Podbeans ir free ir, ir užsidarant klaususi. Ir toliau po antrą skaitam. Tai va, aš tai suprašau. Tavo gaidys, sakai. Ai, mano gaidys ten ir seniau buvo, aš suprastruoliu. Ai, nu gerai, skaityk. Gerai, mano pirmas. Labą dieną, norime reklamuoti antialerginės pagalvės, ankvedas ir čiūžinius. Ble. Kokio storio ir postų kainų. Ble, čia labai geras. Atrašysi? Rol, kaip perleisiu šitą, nes jis man atvestuvę savo visus perleisiu. Aš parašyk, atrašyk, ką ne, aš turėtų. Tau pasilikti. Nu kur, va? Gerai, du. Lok, tu išsidirbti. Parašysi, bet kiek mažiau, 100 eurų mažiau už katlį. Dentinguosiu kainą. Jo, kur stonks atrašinė, aš imu už story seriją 500, bet katlis imu 600. Jo, ai, nu gerai, tada mes jūs paimt. O rolka iš vištuką. Rolka be štukas iš lovas, nelipa be štuką. Tai va, apie ką nemirštas ir rašo. Sveiki, mano draugė, jūs seka jau ilgą laiką ir jai be galo patinka jūsų turinys. Noriu pagalvoti kažkokį būdą, kaip ją pralinksminti. Ar galėtumėte pasveikinti ją su gimtadieniu? Jos vardas toks, bus 15 metų. Tikrai labai pradžiugintumėte ir būtų didelė staigmena. Tikrai
identiška žodin parašė. Šitą, ne? Pa, pati. nu, tai va, seka jūsų turin, pala, vardą bent pakeitė. Ne. Ne, sveiki, mano draugė seka ilgą laiką. Viens prie vieno. Jo, jo. Jisai... Antra dalis tokia pati. Pas tave, ai, pas tave žvaigždutės geltonos akysė, pas mane raudonos. Bet čia gal pas dėl Samsung ir iPhone. Jo. Nu va, gal dėl to, suprantat, kodėl nenorim kiekvienam žmogui daryti sveikinimą, tai dar septyniem žmonėm, karo, čia mažiausiai. Įsinčia, jo. Gerai, a galiu aš paskaityti? Galiu. Paskaityti. Koks bebūtumi, esi žemaitis ir išlaikyk savo užkeitėjuose žemaitį charakterį, tik nebūk smurglis į maž vaikis, neapšek kraštiečių. Tai ir plungiškių. Seni, blėt, tu, žinok, prieš tave atsisuks plungą ir žemaitį, kaip prieš mane panevežys buvo atsisukis. Dabar, dabar kaip ir buvau pasitinį kartą liktai normaliai, nieks galvo nesiūlo, bet buvo laikas, kai ten, žinai, humoro... Bet kodėl turėtų atsisukti? Bet aš juk pasakiau... Jie turi džiaugtis, kad turi stonkų, jeigu jis, aš nežinočiau, kur ta plungė. Taip, ar to Aš tau taip, nu, aš nuošėdžiai tau sakau. Pilniečių geografijos nežino. Jie žino pasaulio geografijos, ane, Lietuvos ne. Ne, ne, aš jas pasakysiu, tie. Aš jas taik žemaitis. Žemaitė buvo puldinėjami, išdauti, apgaudinėjami savo Lietuvos. Mes gynėjom savo vertybės ir išlaikėm tas vertybės. Ir aš esu tas palikuojant žemaitis, kad ras įsitikinimus savo išlaiką, kad į kapanį kam nepatiktų. Aš laikau senų, jūs turit savo. Jūs turėkit savo įsitikinimus, aš turiu savo įsitikinimus. Aš esu tiek žemaitis. Fair point. Mes esam dzūkai ir galim cekinti dabar. Jo. Va tokia, va, žiūrėk, žinutė yra, irgi kažkokia gavau, galiu parodyti, palauk, bičas parašė, tai, tai va, pasižiūrėjau, wow, next, seni, o gal jis ten, nu, jo, nes arba norės, kad, ne, nes kad čia... paukot kažkam, kur jau ten, bus... hui, suprasi, žinai, kur nais tie pinigai, blėt, aš tuo, va, mano, pavyzdžiui, irgi, antra, video atsiūstas ir parašyta netrikalingas talentas. Ai, aš irgi šitą gavau. Netrikalingas. Netrikalinga gavai. Aš žiūrėk. Aš... Du žodžius rašai. Ar labai jau susigaiš? Žiūrėk, aš gavau gerą laišką. Steve'as, nežinau, rašė, ne? Nežinau. Sveikas, Mantelio. Aš norėčiau, kad į ateinantį podcastą paimtumint vieną iš temų. Mokytojas pisa skemą. Pirmas įvykis. Aš esu moksleivis, 10 klasė bebaigiantis. Ir neperseniausiai reikėjo eiti į mokyklą vadovėlį nunešti ir taip toliau. Tai žodžiu, prieš karantiną buvo klasių fotošūtai ir iš anksto liepė paduoti pinigus. Visa klasė per vieną savaitę padavė pinigus. Aš jau turėjau niuchą, kad kažkas bus. Kaip ir sakiau, reikėjo eiti į mokyklą ir sako vienam, antram, trečiam, kad pinigų nepadavė. Sako, pas mane nėra parašyta. Aš sakau, palaukit. Išsitraukiau už savo note datą ir taip toliau parodžiau ir tada susigėdo ir tėvams skambino atsiprašyti ir mūsų visų. Tai žodžiu, karantinas prasidėjo, šulės skemai prasidėjo. Geras. Gerai žinutė. Gerai žinutė. Aš atrašyčiau iš. Jo, jo. Nu, aš, mes atsakėm. Jo. Ne, bet jiems smagu būti, kad ir atrašytumėm. Gerai, parašysiu šiam kažką. Jo, jo, parašysiu šitam bičiukui, kad pašneikėjom per podcastą apie tai. Tai mes tarp kitko apie vieną dar bičiuką galėsim pakalbėti apie podcastą. Turim dovanų jau. Ok. Kam? Simuitinę. Tai pasiparodysim. Ai, ok. Ok. Turi dar kažkokį? Tai buvo ta viena irgi kaip tau. Tu, aš maždaug, dabar man Hezbollah visi siunčia, į Bayeris, į... kas man patinka, šiaip, nepitin su Beždžianį, bet kas būtų. Blėdė, Eimanto nepaklausime apie Hezbollah nieko. Jo, blėdė. Ar nugalėtų prašy? Tada, tada pasirodė, ai, video atsintė, nu, video dažnai siunčia, sveiki, o, va šit, sveiki puikus podcast'ai, norėčiau duoti idėją, manau būtų įdomu, jei sužaistumėt mafiją realybėje su visa šeimyna, su Rolandu ir jo žmona, su Katlio ir Raiste, su Stonkom ir Gelminė. Jei nežinote, taisyklių pasikaitykite, nes labai ilgas aiškinimas. Bet pagal viską turėtumėt žinot. Mafija.
Esu girdėjęs. Ar būtų įdomu sužaist, nufilmuoja, parašykit komentarus, ar jums būtų įdomu, jeigu mes šešiesi žaistume mafiją ir aš mačiau, kad mafijos vedėjų ir mafijos klubas Vilniuje yra labai didelis, gal net Lietuvoj, renkasi žmonės su vakarinėm aprangom, vakarinėm suknelėm, smokingais, visi susėda, kaip tavo ta mėgstama laida, štok dėk akda, ne, kur O gali būt, kad mafijos dideli ten turnyrai vyksta? Jo. Va, prisiminiau istoriją. Aš taip, jie ten, nu, toks blemba, džentelmenų klubas. Taip. Atvariau kokią. Paulius Ratkevičius žaidžia, Jolanta Leonavičiūtė, taip pačioj ten komandai. Visada varau. Jo, varau. Aš atvariau į Kauną, čia, man atrodo, na, vasarą, pasikalbėjimą vest. Ir užsibūk, nu, jau, tipo, prisčekinu viešbutį, ir jau lipau į liftą, spaudžiu mygtuką ir toks jau suplūkėsi, bėga, įkišo ranką, žinai, užsidarė duris ir jo, Katlerį į Kauną atvykot, jo, sakau, mes čia viršui žaisim mafiją visą vakarą, aš pats organizuoju, gal norit ateit pats pažaist, ne, sakau, aš turiu renginį šiandien. Ai, turi renginį. Jo, o gal po renginio? Bet ne, jau čia norėsiu tai gerti, ne? Yeah. Bet ten mafijos sako metu galima gerti, man atrodo. Jo, nu, bet žinai, kur padarai paskelbėjimus, nori eiti kažkur, tipo, su kebrata, kuri buvo. Taip, pala, kokios taisyklės dabar aiškiai. Jo, to paties vaibą, jo, atvarau, blėt. Jo, visi tam pasikėjo, ir tu naujokas. Aš žudikas. Ai, nereikės. Ir tu naujokas. Kokie iš naujos? Gerai, iš naujo, persudinam. Viską persudinam. Aš galiu prie mergos atsisit. Ne, blėt, aš dabar noriu šnekėti. Žiūrėk, o kodėl šitam žaidim tiek mažai šnekėti reikia? Jo. Aš noriu daugiau šnekėti. Kas daugiausiai šneka? O gali kažką nušaut? Kas daugiausiai šneka? Vadas daugiausiai šneka. Aš noriu vadu būti. Vadu būti. Davai, varim tuliką, atsigausim, varysim vėl. Pamižam, parūkam ir pratėsim. Tai gal ir įdomu, kad būtų nuvaryti arba nufilmuoti. Žiemą. Įdomu visi, aš ten aš viską pabandžiu. Žiemą. Davai. Tikrai ne dabar. Tai ne. Rūdenį, žiemą. Šiaip reikėtų su Dungeons and Dragons sugrįžti proper. Taip, ir žmonės laukia ir nori šito. Aš paleidau, tiksliau, ne aš paleidau. Mes žaidžiam naują kempeiną su jaunaisiais komikais, su open micerai. Patarakas, ne. Samal, nu, bet su Darium toj pačiu vietoj. Patarakas, Sevaldas Karosas, Antanas ir Sadauskas. Mm-hmm. Ir Vanyla iš Kauno važinėjai. Dabar esame kiekvieną trečiąjį. Bleš, žinok, žiauriai įdomu. Geras. Gal, kai net nefilmuoja, dar iš... Laisviau? Jo, toksai, tipo, įdomu, smagu, darėm, žaidėm visą, vien tik tai politinį. Tipo, mes buvom nuvarę į pobuvį ir kur taip buvo 5 delegacijos ir mes buvom 6 delegacija ir turėjo mus išrinkti, siūsti Novigradą, nes žaidžiam Vyčerio visatai, turėjo mus kaip delegaciją išrinkti. Blet, kaip smagu buvo. Ta prasme, aš gerbi, turbūt papasakos. Mes per savaitę turėjom pasiruošti tam baliui, tipo, persirengti kažką. Aš, aišku, nieko nedariau, jie ten rūbų, nuėjo į humano, nuspirko bičiukai, aš ateinu savo tais rūbai, nu, žinai, mani, blėt. Su svaikos rūbai. Jo, ateinu, pačiu... tiesiog marškinis užsidėjau, taip, vačiu, šilkinį marškinį iš oriento, žinai, kur bandai, žinai, kur šūlį į karnavalą ateini, su, tiesiog su kažkokį. Jo, ten, aš esu taip kartu, kiek kartu esu kažkas šūdina dovanai kažkur, tai žinai. Jo, ir kur... Paimu kažkokį butelį ir bandau pritempt, nu, va, jo. 18 metų. Su nuperki čipinuką. Ir... Aš dar paskutinis tokus gimtainį nupirkom japoniško viskio. Iš iki, žinai, nes nežinojom, kad daryt, pakvietė, nu, blėt, ką daryt, davai, į partuvę viskelio. Va, Stonkau, lai tai būna pirmas žingsnis į mūsų kelionį į Japoniją. Stonks, na gerai, gerai. Suprato. Sveikinu, Stonks, žinai, atgal, kad nors ne personažą daryt. Galsiu. Žinai, kur, tipo, kiekvien kažką turi reikšti. Ja. Dovanu. Tai, karočiu, sakau, aš, jie ten, ką veikia tas dvi savaitės, Antanas ten užminavo, tipo, aš užsirašysiu labai, va, aš užminavau šitą pastatą, kad jeigu reiks diversijas kažkokios, aš sakau, nahu, geriau, prapisu, va, turėjau 5 auksinių, dabar 20 turiu, sakau, aš nusirašau 30 auksinių, jo, sakau, geriau dvi savaitės, nu ir ten, tipo, gerai, okei, nieko neperskaičiau, jokių knygų, jie ten išmoko savo skill levelį pasikėlę, ir tada reikėjo mum kažkaip paveiktas 5 grupelės.
Ir vieno iš grupelių vikingas vadas buvo. Ir aš sakau, gerai, man su vikingu, aš imu lydą, aš vikingas irgi tam žaidime, aš su vikingu susišnekės. Ir atėjom šnekam ir sakau, blėt, davai darom nakų gerimo challenge, taip, kas iš mūsų vadų, kuris laimė, ta pralaimėtų jį atsistatydin, nebegali dalyvauti. Ir jis ten kažką metas, ne, aš ant viso baliaus metu tau challenge pagal vikingų taisyklės. Ir aš sakau, aš kadangi dvi savaitės geriau, aš turiu advantages ant metimų, nes aš turiu toleranciją alkoholį jo, ir blėt mane tai išgelbė advantage'ai. Ten taip ahujenai išsisuko, žinai, tą prasme, kur aš pats nežinojau, kad man padės, bet tas ištempiam karočią ir nupisau, aš taip gerimai, apgėriau, tada ten apžaidėm, ten, blėt, 6 valandas taip, žaidėm karat. Vieną prisėdimą, ne? Jo, tas ilgus tokis. Galėsim, reikės daryti vat, vieną prisėdimą su svečiu, po vieną kažkokį questą, vieną seriją ir galėsim padaryti. Reikia žiūrkis. Zaibys, aš labai laukiu. Žiūrkis laukiu, kad žiūrkis. Žiūrkis, tikrai, aš kažkokį bandžiau personažą susigalvoti. Aš mes tau sugalvosim, Roland. Ne? Boba bus. Blėt. Nežinau, aš manau, kad bus su rusiško akcentu kažkas. Tai. O, serinės, aš šiandien žinėjau tokią... Diplomatas bus jau. Olička ir Davilė juokiasi, aš noriu būti Olička. Ai, jeigu Davilė prajuokinai, reiškia... Va, čia būsi pana. Ne, nežinau, pažiūrėsim. Pažiūrėsim. Padarom per traukėlę. Padarom, jo, fū, man jau akis prakaituoja, blė. Opa! Fokus, fokus. Atsiradom vėl ir dabar kalam ledų. Pols. Draugai, tarp kitko pas mane, aš greit pas galiu pasakyti, buvo iššūkis, kurį praneša Pols, nes jiems dabar yra 50 metų, jau kaip jie gamina ledą, kaip šitam receptų yra. Ir dovanoja kolonėlės muzikinės tokias, mažus nešiojimus boomboxus, kad vasarą nepritruktų muzikos tiem, kas atlieka Paulio Šinkūno šokį. Tai taginkit juos, dėkit hashtagą ir laimėkit kolonėlės. Kokie skanus ledai. Geruliai. Aš turiu, man vaikystėje tėtis parėjo iš darbo, man buvo kokie 3-4 metų, kai mes dar gyvenom pas babą. Ir aš atsimenu, tėtis parneša man ledą, bet buvo įsidėjęs į vidinę kišenę, tokios senos, žino, kur būna kožos tokios sunkios. Į kožos vidų ir jis buvo aptirpęs. Ir tada tą ledą įdėjo į šaldymo kamerą mamą ir po to aš jį valgiau ir jis buvo su citrininiu, geltonu glaistu ir man nuo to karto, aš atsimenu, kaip aš stovėjau vonioj, man nagus karpė ir parnešė tą ledą ir aš nebuvau matęs su geltonu. Matyti, tėtis nupirko, žinai, kad čia močio va, imk su citrininiu paragau. Daug reiškia tėvo pripažinimus. Jo, ir aš paragau pirmą kartą va, su geltonu glaistu pols ledą. Mm. Aš iš vaikystės atsimenu savo ledų experience'ą, buvo pingviniukas kavinė, ledainė, tiksliau Panevežį, ir mane vieną kartą mama nusivedė, Panevežį prie Senvagės nuėjau, ir neatsimenu, kokį ten skonį ėmiau, bet labai gerai atsimenu skonį. Mm-hmm. Ir kažkada, prieš metus ar porą, valgydamas ten ledų porciją, neatsimenu irgi kokią, bet paragavau ir grįžau kaip per ratatui. Jo, kur vis į vaikystę, kur su dviratuku važinėjau, žinai, taip. Ir kažkaip matyti, tas ten nieko nebuvo naglo, ten vanilė su kažkuo, žinai, taip. Ir tiesiog, jo, nu tarkim. Ir mane taip gražina. Ir va čia va yra geriausias momentas, kai tave kažkas gražina vaikystę. Nors man vaikystė tikrai nesu iš tų žmonių, kurie sakytų, oi, blėt, vaikystė geriausia, norėčiau visą gyvenimą vaikų būti. Fuck that. Nenorėčiau gyvenime daugiau vaikų būti. Žlubybė, kad Katauskinė. Jo, bet kai gražina kažkas į vaikystę skonis ar kvapas, Malo. Tai yra fucking amazing. Tai va tokie klasikiniai ledai yra... Sen, man va tai va buvo su šito geltonu. Atgal į praeitį tokia. Kaip tu sakai, aš nežinau iš kur, ar kada, ar kokiuose kioskuose tai pardavinėjo. Mm-hmm. Ir aš net neatsimenu, kad aš būčiau valgęs. Bet aš kaip pirmą kartą paragavau, aš supratau, kad... Aš tai esu valgęs vaikystė. Iš tikrųjų, jiem yra 50 metų ir tas receptas, matau, yra iš naujo, ten kažkaip atgamintas ir daro pagal tą klasikinį gerą receptą. Mm. Dabar tarp kitą pols ledų būdavo naujoga, spurga. Toksai užspaudimas, vat būtent su šitais, toksai gofruota, žinai, kaip dabar ir tokį praplėšitą, tokį natūralų popierių. Dažų ten daug nebūdavo, technologijų daug nebūdavo, arba kaip tik švina valgydavom, žinai, tokias paustavės būdavo. Tu, žinai, atnešai laikraštį susukti. Jo. Kau raidas laikraščio likusi. Bet buvo kažkai. Ledo, blėt. Arba kai karpi, va,
Ne karpė, ten rūkyto žuvį iš laikraščio valgai. Taip. Ir tas riebalas su to švinu, blėt, per švino ėdi realiai. O jūs atsimenat, kai būdavo tokie ledai, kur be pakuočių tiesiog ant ledo uždėtas papiriukas, kur pasiėmė ledą su vafliu, nuplėšė ir iškart valgai. Būdavo tokie ledai. Anksčiau. Dar kart papasakom. Vaflinė mindelė ledas jo. Ir ant ledo tiesiog uždėtas popierius. Ant viršaus tik tai? Ant viršaus, ant tos tik nusiemi. Ir seniai aš ėjau ir aš atsimenu mano prosenelę, pirko man ledą ir jinai iš apačios dar iškasė su savo rankom, kad būtų labiau sustingęs. Ir visi taip darydavo, įsivaizduoja ledai nesupakuoti jie ten. Į jokių koronų nebuvo. Ir niks nesirko. Tas gazerovkių, kur buvo aparatas, kur limonada. Iš vienos stiklinės visi. Jo, iš vienos stiklinės. Tu ją išgeri aperti, išplauno vidų, bet seniai išorė ir pats tas kraštas, tai vis tiek yra neplautas, blėt. Ten kas bomžas galėjo gerti, belekas. Aš žiūrėjau dabar rusų filmo Černobylis dalį. Mhm. Ir ten bičas susiparnis buvo prie to aparato prie... Ei, senelė, greičiau, vaik, neplauk to padukų, man ir taip gerai. Ir taip buvo pasidarė tas gazirovkės. Čia tas Netflix'e? Mhm. O tas, čia tas, kur rusų yra ta versija, kad amerikonus susprogdino? Ar čia dar kitoks Černobylis? Atvirai pasakysiu, mane užknysio tą dramą ir aš nepažiūrėjau iki galo. Mhm. Nes žinai, kai baigs visie. Žinai, esame, prasidėjo meilės, ten žinai, aš to aktorius nelabai... nesužinojusi tu visi. Aktorius nelabai mėgstu, tai ten šis. Su bulviu traškučiais ledai. Jo, pargau. Jeigu kalam, tai kalam, aš tai spurgau. Led, kaip jūs greit kapojat ledus, aš tai... Oi, nesau. Seniai, aš tai mėguvai. Čia žinai, kodėl taip ir aš supratau, kai turi vaikų, aš atsipripratęs esu valyti atsistojęs ir greitai. Kaip statė autobusą. Nu tai. Vaudama sautiką. Taip, seniai. Ir jeigu nuo žemės, o ten nukrito, man čia... Jo, jo. Viskas, tikrai kainam, rengtis. Geri. Ir žinai, kas gerai. Aš namo parsinečiau palsų ir vaikai iš tų nevalgo. Man labai gerai. Stonkų, žiūrė, darydavo taip. Kur ką šonus nuvalgo. Aš nesuprasdavau tų, kurie nuvalgo tą skanę dalį ir po to valgo tą paprastą ledą. Kaip tik man visada atrodo, va, kandi visko vienu metu, o drugeliai, bet kaip gerai. Jo. Visokio, bet. Jau tai valgo, jau tai valgo. Nuvalgo ir aš taip žiūriu. Ir aš... Na, nuvalgai. Nustebęs, žinai. Man labai patinka, kai ledai būna tokie sustingę, jo. Tokie šalti, kur jo. Dar ištraukit, pusę valandos netitirpsta. Tai aš darydavau, taip va. Ir visą tą didelį paimdavai. Aha. O. Ja, va. Tie, kas Spotify žiūrit, klausot, nesuprasit. Reikia žiūrėti, žinai. Norim padėkoti. Gavom dovanų. Iš tikrųjų, prieš porą mėnesių tas dalykas jau yra atkeliavęs pas mūsų į Lietuvą. Taip, apie pols kalbant, nepamirškite dalyvauti konkursui. Jam 50 metų palagykit juos. Stebuklingas dalykas įvyko, patraukėm ledus, kad jie neištirptų, nes jau vieną kartą buvo išsijungęs šlitūvas ir ištirpo. Tai ačiū vyrukui. Seniui. Senis sakė, klauso mūsų podcastą po 3-4 kartus ir dirbtuvėse darbuodamasis štai tokius vagražolius padarė. Ačiū tau labai už savo kūrybą, mes padėsim studijai, visada bus garbingose vietose tarp apdovanojimų, paminklo Rauzinamą jūnui. Ir laukiam šiaip mes fanartą, iš tikrųjų, jeigu darot, nežinau, paveikslas, marškinėlis, kaupiam, puošim šitą studiją, norim pasidaryti kuo labiau. Kuo daugiau, kad būtų daiktų prikrauta, kad po to rakelis galėtų sušviest, kad turėtume tokį kaip savo altorių. Tai ačiū tau, seni, ačiū už laišką, ačiū už statulėlės. Jėga. Turim šiaip laiškų dar nemažai. Jo, apie seksą, ne? Dovilė pavasarį. Narkotikiai seks. Sio štomai liubim seks. Narkotikiai seks. Gerai, turim 3 trumpus laiškučius ir vieną ilgesnį laiškučiuką, ne? Tai galim paskaityti. Gerai, fainai, kad jūs vis dar parašot mum, kad ir vasarą jau sunku prisiversti, jaučiu laptopą atsidaryti, ar ten kažką, kaip jūs rašot. Bet pas mane yra, aš planšetėj turiu pasijungimą į akauntą. Mailą? Nu, daug turi prisijungimo planšetį, kurių neturi telefone. Jo. Nu, kad tipo negirtus, neprirašinėčiau, nesąmonį. Žinai, kur rašai, blėt, pripisas iš kokio vėl te patys akaunto, jo, tenai prirašinės. Aš apsiriboju, kaip sakai. Apsidraudžiu. Apsidraudžiu, jo. Tai
O planšetai su ta klaviatūra, nu aš nemoku rašyti senį, aš fucking yra du pirštai, tik jo, tik reikia kokį komentarą atrašyti. Būna trumpas. jo, žinu, šeši žodžiai, nes dar pas mane yra tas, kur pas, a, jeigu nori anosinę, nėra. Anosinės turi A palaikyti ir tada į viršų į dešinę, žinai, tą A anosinę. Toks žaidi, kaip ant trečios noškės, kur jeigu nori O, reik tris kartus klopkę paspausti. Bliat, bet ant telefono taip pat, bet kažkaip aš bandau pratintis, dėl to aš lietuviškai nerašydavau. Bet žiūriu, kad dabar labai kažkaip nesmagiai žiūrisi, kai lietuviškai simboliais nerašau. Ai, pas jis nėra tipo viršutinį lėjį A nosinių visų. O pas, vat, ne, o, pas man reikia palaikyti. Mano telefone yra. O pas mūnį nėra. Pas jis nėra, ne? Nu, pas yra kitoks telefonas. Kitoks, bet neskys koks, nes jau baigėsi partneris. O pas man nebuvo. Jeigu nepratest, tai ir nesužinos. Tiu, nakui. Jeigu Apple žiūri dabar. O Samsungas tik nagus graužia. Praradė tokį, blėt, maestro. Influencinimo maestro. Čia pakeičiama, vienintelį nepakartojama. Gerai. Mantas, Rolandas, Mantas ir tada tu tą ilgą. Taip sudėliojau. Ai, gerai. Gerai. Tai aš pradedu, ne? Mano antras kažkas. Taip, tai seksiukas, ne? Mantas, Rolandas, Mantas, okei. Okay. Gerai, seksiukas. Seksiukas 100 €. O čia daugiau prižymėta? Ne. Ne, sakai. Nu gerai. Rašo mergina. Seksiukas su maišiuku prieš, su maišiuku prieš mirtį. Su maišiuku tikriausiai prieš mirtį, jo. Okei. Okay. Tik... Nieko nesupratau už pavadį. O aš iš karto yra... man vizualizacija tokia, kad seksas buvo su maišiuku ant galvos, taipo, kad, ir mirė kažkas. Kad dusintų labiau. Ir žinai, kaip būna, kai masturbuojas ir dusintų. Jo, kaip tai čia... kung fu meistrių. Aš tai nemanau, kad jeigu jinai būtų per savo seksą nužudžiu žmogų, kad jinai rašytų. Gerai. Sveiki, norėčiau išlikti anonimą. žmogeliukas vis dar negyvas. O manęs neranda. Žmogeliukas yra negyvas, būtų faina, jeigu nepasakytume. Barduko neatsakytumėt, esu Aistė Kondrataitė. Nei mano, nei to žmogeliuko. Bet jis yra gerai žinomas visuomeniai žmogus. Taip, galbūt su motoroleriu, su keturačiu, miškelėje buvo rastas. Rusijos glūdumoje, davai, važiuoju. Ja. Čia įvyko pusmetis maždaug po to pedofilijos skandalo su, su keturačiu, taip, žodžiu. Taip, kad jūs nekreipkite dėmesį. Čia nieko bendro. Fainas podcastas. Ja, iš Vokietijos, aš negaliu dabar Lietuvą grįžti, bet iš Vokietijos tikrai žiūrim jūs podcastą. Su dukra. Su dukra, kurie irgi tiek pat met. kiek ta... O mano mergaitė nori, kad jūs paskaitytumėt šitą laišką. Jos nutikimą. Iš jos perspektyvos. A, gerai. Sveiki, bernai. Sakyt parašyt apie seksą su maišiuku. Vis dar jinai rašo maisiuku. Kodėl? Maišiuku. Tu prašai atsiųsti laišką su maišiuku. O ką aš sakiau konkrečiai? Nu, kur prijungia ligoninį maišiuką, kur jis... Ai, su šūdų maišiuku tuo? Jo! Ai, čia apie tą. Okay, dabar jau supradu. Istorija mano pusiau liūdna, pusiau jakinga. Bet kadangi su vyru mėgom juodą humorą, tai manau, kad jis nesupyks, jei dabar iš to pažvengsim, kad ir kur jis bebūtų. Taip pradėsiu nuo to, kad vyras mano labai mylėjo seksą. Bliat, koks jis keistas. Ne, normalu. Aš pirmą kartą girdžiu išryškimą, myliu seksą. Aš suprantu, mėgstu seksą, esu priklausomas nuo seksą. Galiu mylėtis. Bet mylėti seksą. Mylėti, nu, ne. Toks, kur, žinai, jeigu myli seksą, tai reiškia myli... Žiauriai zaibys seksas 3-4 metus, tada pradeda užpysti seksą. Jo. Va ta reiškia, kai myli seksą. Tada pradeda kitą seksą ieškoti. Seksas vaikų pradeda turėti. Žiūrinėjai tą seksą bandai per pinigus gauti, internetus visok. Gerai, mylėja seksą, bet paskutiniais metais nesumanimo su kurvom. Prašau. I know that game. Labai pykdau dėl to. Ai, reiškia, bet po to. Ką reiškia pykdau, jo. Jisai pizdavo su kurvam. Pasipykdavom dėl to. Aš buvau jam net ir griežtai pasakęs. Tokau, dar kartą. Dar vieną kurvą išpisi. Tu bent pisi kurvą, tai bent gandoną užsidėk. Nu, tai, žinai, galvok apie šį. Šiaip visi žino, kad seksas su kurva nėra neištikimybė. Ta prasme... Visi vyrai žino. Fucking visi vyrai žino. Iki moterų garbės nebėjo. Garbės kodekso čia yra. Moteris to emailo negavo, aš kaip supratau. A, jis negavo? Išimonyti. Nesu instaliuotas. Laisvės juk partija rašė.
Laisvės buvo viena iš trijų tų temų. Žolė, narkotikus legalizuoti. Narkotikus. Kad su vyrai pistusi su vyrais. Legalizuoti. Legalizuoti. Ir tada, kad seksas su kurva yra nečytinimas. Ja. No. Nu, tai du iš trijų jau padarė, liko narkotikus. Smulkmenus. Liko smulkmenus, jo. Labai pykdavau dėl to, lipdavau ant jo visaip kaip, bet sekso negaudavau. Ble, čia šitam sakinį yra tiek... Žodžiu, bičas pisdavo kurvas, tai jos, vat, pasimokykit moteris, vat, kaip vyras pisas su kitom, tai tu ką darai? Tu tada galvoji, ai, aš negraži. Gal man reikia daugiau dėmesio vyrai rodyti. Pasistengti labiau man. Čia yra teisinga logika. Tikrai neimki čia labai blogai. Vau, wow, blėt, čia apie tą maišiuką nieko net nebereikia sakyti. Žodžiu, pizdavosi su kūrom, aš ant jo lipdavo ir vis nieko jam. Paskui jis susirgo labai rimta liga, bet ir tada dar tas kitas padulkindavo. Na, labai jį mylėjau, atleidau, slaugiau, prižiūrėjau, puikiai sutarėm visada. Žodžiu, parsivežiau aš jį jau iš reanimacijos namo, nes daktarai pasakė, kad liko kelias savaitės jam. Blečia, aš kažkaip biškai gal... Ai, kai sakė, kad ir kuris bebūtų, dabar jau supratau. Daktarai norėjom, kad mirtų namuose, kai aš šalia. Ok. Aišku, prijungtas tas maišiukas jiem prie pimpalo. Aš kaip gera žmona atsiguliau šalia jo, kalbu jam kažką, pasakoju, o tas sukaupęs visas jėgas man sako, lipk. Kur man lipt, klausiu aš. Ant manęs lipk, labai tavęs noriu. Lyg iš nevilties. Lyg apie savį primindamas. Aišku, aš jam, kad ta šlangutė tau į pimpą laikišta, o kokia ten per šlangutė? Šlapimo gal. Nu, jo. Išlaplė, eina, na. O jis vis tiek, lipk, nu prašau, aš taip sekso noriu su tavim, pastatykit tą pimpalą kažkaip. Jisai dar su savo vis tiek, žinai. Maldės. Nu tai pastatykit, bim. Bim, kad aš mirštu. Tai ištrauk tą vamsdį, blian. Tai kas ir, let aš nesupratu. Gal. Na, ar man kur skambinti? Gerai, bet išėk iš namų. Gerai, bet... Tu nori, kad aš namie mirčiau, ar ne? Ar nori, kad eičiau, blėt, laiptinį, nugriūčiau kur nors, numirčiau... Kad tada... visi iš kaimynai matytų. Ir visi kaimynai matytų, kaip žmona sekso neduodų. Na. Tu, na... Aš, gerai, paglostinėjau, aš ten jį ir visą kitą. Suprato, kad nieko neišeis. Pažvengiam abu. Čia jau labai man panaši situacija. Čia jau arti mano namų. Pažvengiau. Čia jau mano kiemas jau, žinai. Gerai. Oi, mes saisti tiek prisižvengiau, blėsiu. Vis dar, ačiū Dievui, kad dar humoras. Kad dar glosto. Kad dar humoras lyg. Pažvengiam, sakau, va, pisai kurvas, bet ant galo vis tiek manęs nori. Pripažino savo klaidas ir sakė, geresni už mane taip ir nebuvo radęs, bet vis tiek nieko nekeistų. Ne, šitą paskui. Na, nežinau, ar čia į temą, bet kažkuo vis tiek susiję. Geriausi linkėjimai. Ačiū. Kad ir kuris būtų, tai... Gerai, aš labai džiaugiuosi, kad visgi tikrai galima iš daug ko... Iš mirties padaryti humorą? Nu, ta prasme, ne, iš mirties nereikia. Šalia mirties galime išvelgti humorą. Kad humoras yra vienas iš būdų, kaip susitaikyti su netektim. Taip. Tiesiog tai norėčiau pasakyti. Taip. Humoras yra vienas iš vaistų. Ja. Iš tikrųjų, kuris padeda tau išgyti ir gydyti aplinką. Ten, jeigu yra daug žmonių, kurie, oi, čia vaikystį chujovai buvo ir pasakoja dalykus ten apie šeimą, apie viską. Ir aš sėdžiu galvoju, ir žinai, panas ten, influenceris dažnai, ir aš galvoju, blė, tu nieko neturėjai, ko aš neturėjau. Tiesiog mano kaupinimo susitvarkymo mechanizmas yra dabar pažvengti štai, o ne prisiminti ir taip, oi, čia, žinai, nesakau, kad mano geresnis, tiesiog man jis padeda. Ir nereiktų tais žmonių, kurie humoru bando kažkaip atsiginti nuo tos realybės. Taip. Taip, nes yra kas vargšlena, yra kas sprendžia, yra kas pažvengiais. Jo, ir tada lengviau pasidaro pažvengiais. O kaip galvoji, visgi gailėjęs tas bičs, kad kurvus pisa ant galo? Ne, manau.
Ne, aš sen, jeigu aš... vėl te laisti neįsižyčia, nors, blėt, nors ne, žinok, dabar taip sakau, bet jeigu sužinočiau, kad turi terminal ligą, nu ne, nu pas, nu ne. Tai kaip tik norėtum, kaip tik su savo žmogu. Jo, nes, žinai, kad čia būna, sako, kai krenta lėktuvas, ką norėtum paskutinį kartą padaryti? Baisu, sen. Baisu, jo. Ne, norėtum apsikabinti artimiausių žmonės, o ne Tailandė sėdėti. Jo, dabar įsivaizduoju, asteroidas atskrenda ir visą žmoniją, mirs, kad dabar varytum, bandytum. A, davai, varo. O jinai varo apsikabinti su kažko, nes jėmas, tu sakai, nebūk su to vyru. Išlikino, blėt, grįžti, taip va. Nu, pažiūrėk, jau nieks nebedirba. Blėt, aš pavargiu, pašnekam, blėt, aš pavargiu, žinok. Davai, dar, kad liko trys naktis ir mirsim vis. Nu, tai gerai, tai dar dvi taip, turim. Būsim rytoj. Rytoj dar pasišnekėjim. Rytoj, ai, nu, blėt, rytoj sustonkom, susitarysim. Blėt, šeštadienis, vis. Taip, jis sustonkom, tai grįši pareičiais prieš pat asteroidą. Blėt, kada grįžti? Iki dviejų nakties. Ketvirtas asteroidas. Kada asteroidas? Ketvirtas. Tai gerai, iki keturių grįši, no. Bet atsikelis asteroidą pažiūrėt, atsikelis tikrai. Baigt, nepramiegos. Kaip baisu iš tikrųjų. Nu, amžinatilis, va. Linkiai. Antras laiškas, Davilė parinko pagal mane. Todėl, kad du sakiniai. Jo, nevarginčiau su skaitimu. Bet turi būti geri, blė, sakiniai. Seksas vietoje, kurioje mažiausiai tikėjausi. Taip rašo žmogus ir pradžia tokia. Prie laidojimo namų durų. Be to, čia buvo mano pirmas kartas. Daugiau nėra ką ir pridurti. Aš tarkit, ko atsimenu istoriją. Senim mano draugas ir kolega pasako, kaip nuvažiavo jis pas save į Raseinius, man atrodo, žinai. Ir kaip ten būdavo visą laiką, ten miesto šventė ar kažkas. Tai... Dabar jau žmonės googlina, kas zipi dirba iš Raseinių. Jo. Nenori iškirpti? dar nebuvo vedęs, man atrodo. Gerai. Ir į šokas nuėjo, paskui parsivedė, nu, tipo, kažkai mergina ten, žinai, sena meilė, kažkas ten suėjo galai, ir jisai sako, galiu tave namo palėdėti, nu, ir veda į sieną namo, ir jai buvo kažkaip jau, kad jinai vyresnė, ten 25 metai, ar 24, ar 26, net, nu, esmė, kad tokia, kad jau daugiau metų, ir jis sako, žinok, aš dar vis dar esu nekalta. Jo, sako, tai nori, aš tau padėsiu. Noriu, sako. O tai kur? Nu, tai ir jie apsižiūrėjo senio, tuo metu jie buvo prie kapinių ėjo. Ir jisai į kapinės išlaužė, žinai, kaip būna ten pasistato didesnį kažkokį tai šitą. Sako, vieną kartą pisau iš kojos. Ta prasme, paminklą? Nu, ne, į koplytėlis. Paminklą, blė, tas paminklą. Aš galvoju, blė, atstačiu nepatau, paguldyti reikėjo paminklą. Ne, jie... Bet čia viskas po prikolų, seniai, po prikolų viskas. Ir sako, palauk, kaip ten buvo? Ai, jo, ir sako, pradėjo mylėtis ir sako, jinai šaukė, blė, kaip skauda, sako, toj apsisisiosiu, davai greičiau. Tokia aš tik atsimenu istorijos dalis. Bet, sako, nu ir kaip, blė, seniai, sako, nesutrukdė man, kad esam vidurį kapinių. Žinai, nes jau švito, taip, nebuvo baisu. Nebuvo baisu. Jo, kur, blėt, žmonės jau su žvakutėm, žinai, eina jau. Mano draugas vienas iš Mažeikių yra pasakojęs. Draugas? Kaip... Tavo irgi draugui taip nutiko? Ne, mano draugui nutiko kitaip. Jisai prie statomos bažnyčios sienos. Nes... Buvo klubas, tenai yra šalia, mažiai kiškiai žino, žinai, naujoji bažnyčia, Rakelį. Tai va, prie tos statomos bažnyčios prie tos sienos atsirėmės. Man klausimus, kas senai bažnyčiai nutiko? Senoji bažnyčia toli yra senamis. Senamis, ne, tai žodžiu, mažiai ir dviejų bažnyčių miestų. Jau, o kiek šviesoforų ir mažiai kės. Da chuja, ne, čia ne tas, kur vien, ten, o žinojai, kad pasvaly tik tu šviesoforų, žinai, ten tas fun fact. Ne, da chuja, mažiai. Šiaip mažiai, blėt, aštuntas miestas pagal didelį, va, Lietuvoje. Didelis kažkas. Politus iš karto. Jo. Koks trečias laiškas? Trečias laiškas. Gerai, trečiasis laiškas skamba taip. Bet lengva prisiminti kartą. Keiščiausias seksas. O. Sveiki, esu mėgėjęs mylėtis įvairiose keistuose viešuose vietuose. Yra tekę ant kalnų, ant viešbučių stogų, nudistų paplūdimyje, dienos metu, ne kopose.
Automobilių stovėjimo aikštelėje ir taip toliau. Bet pati keisčiausia vieta tai būtų apleisto Klaipėdos kalėjimo kamera. Eik. Tu? Ten tikrai neįs pirms visas tą kamerą. Ne, ne. Kamerą, bet dabar... Aš manau, kad pirmoji gali būti... Ten seksai, pirmoji pora, kur vyras su moterim pisas galėjo būti. Moteris gavo Tarp sekso kalėjime. Jūs matėt, kad dabar Lūkiščių kalėjime pasileidė tie tūsai yra? Jo, jo. O po kameras gali eiti ten dar irgi? Visai gal... Skečius dabar ten visi filmuoja, man atrodo. Yeah. Kas netingi tik tai, kas netingi. Šiaip gerai, kad atidavė šitą erdvę miestą. Gerai. Ir menininkams. Ir dabar Nu, bet ten tie tūsai, tai tokie piktoki, tipo, jo, jo. Ten, kur toks stiprus. Tas Nidos vaibus, mm-hmm. bet Agnės Nidos, ne, mm-hmm. ne tenisininkų Nidos. 10 dienoje. Nido Jazz. 10 dienoje, jo. Ja. Toks, kur, jo, kur tie festivaliai, kur 3 dienas vyksta. Žinai, kur šitas festivalis? Pudra? Ant bangos. Ar ant bangos, kur ten 3 paras visi sakiniais vaikšta ir su kokteiliukais tuščiais karas. Labai gerai. Kur iš bangos ar pudra? Jo, ant bangos, pudra ant bangos. Balgoj būna. Pudra pasistrainti reikia labai smarkiai. Pudra, ai, persia apsirengti kažko, ne? Nu, ten. O į bangą varysim, varysim. Kada bus? Negaliu. Liepos 24 ar 27 ten kažkas. Ne, 22. Kažkada, jo. Dabar pasakyti. Tai baig, toliau einame, ne? Mėgstam su žmona pasivalkyti visokiose keistose vietose. O pradėjom tai daryti prisižiūrėję Samoškos video, nors pats Paulius tame kalėjime dar nėra buvęs ir šiaip tas kalėjimas vis dar saugomas, nes lyg ir planuoja rekonstruoti ar bent jau kažką panašaus daryti, bet susiradė info internete, kaip ten patekti, kad signalizacija neveiktų, vieną pavakarę nuvalėm. Žinot, tai jausma, kai atostogų metu su žmona, ar nebūtinai, atvarai viešbutį ir tik atidaręs duris iškart kyla stajakas. Jo. Žinau. Tai va, man taip yra su visomis debiliškomis vietomis, kur normalų žmonės net negalėtų pagalvoti apie seksą, o aš tik įeinu ir iškart noriu mylėtis. Ten kaip sunku iš tikrųjų turėtų būti, kai pagalvoja, ne, taip užėjini kur nors į garažą, žmonių nėra. Sen, bet taip ir yra. Ja. Pavyzdžiui, beržinės man yra kažkas tokio. Ne? Nu, aš nežinau, gal man iš vaikystės čia yra playboyų visokių ir vokiškų porno žurnalų, kur, žinai, kauboja. Kokie su languotais marškinukais, sėdė žiukas toksai čia. Ne, jo. Viską nesvarba, bet tokie, kur sėdė. Jo. Blemant, aš šieno kvapas, galvoju, traktoriukai. Jo, nes ten mūsų tėvai taip pizdavosi. Jo. Mūsų genuose yra išfiksuota pizdas ant šieno. Šienai, palapinės. Nes, pakin, pusę vaikų taip gimdavo. Taip, ženė, visi palapiniai esam pradėjęs. Kokios, per joninės tenai atsiskiria, einam paparčią žiedą ieškoti. Man taip nefaina, kad mano tėvai man yra pasakę, kurioje vietoje aš buvau padarę jo. Ir aš visą laiką nuvarauju tą vietą ir aš matau, kaip man tėvai pisas tenai palapiniai. O jie taip sakė, kad čia romantiškai stoja? Ne, jie man pasakojo, žvengdams tėvas man pasakojo. Na, žinai, tėvą. O kurioje vietoje? Ar... Plungs, kreikždynė. Ne, ten tokie yra vingis toksai, babrungo, tai graži vieta šiaip. Tai ten gabloj, ant pleduko tipo? Ne, jie varė tipo su palapinė dviesa ir... Geras. Dė. Romančiai. Ne dė, stankydė, senas. Ja, braliuk, ja. Broli. Broli tai iš reikalo. Nežinau, bratikis nežinau kur. Nežinau, jau tiek nebesigilinau, žinai, bet manau... O, fainai, tai papasakot dar. Jo, o, tiek kaip fainai, kaip norėčiau dar išgirst paauglystę, kai jūs mylite. O kur Silvi pradėjot? Aš iki dabar nežinau, ar Silvius mano, bet... Jo, aš dabar jau, žinai, tiek metų praėjo, nebe patogu. Žinot, pavyzdžiui, kad... Reikėjo klaust, ble, reikėjo klaust, kol dar buvo nepagimti, dabar jau nebe patogu. Čia kaip vardo klaust, mat ar... O klausyk, koks tavo vardas? Žinai, kaip po 18 metų, koks tavo vardas? Nu. O aš esu Silvė, taip, blemba išdūręs vaikystė, aš jį jaučiu ir su traumavėse susmarkiai, jam buvo gal kokie 4 metai, jo, ir aš visą savaitę jau build-upinau tą bairį, kad pasakysiu, kad įvaikintas jis yra, ir tada mes buvom kažkai virtuviai su mama ir toks, mama, kepa blynus, random situacija ir Silvės ten laksa, žinai, sakau, mama, o kada jūs pasakysite Silvestro, kad įvaikins ir... Na, sen, kaip Silvestras verkia, kad... kaip jokiai. Sen, bet tu kaip gerai apžaidai, nes jeigu tu būtum pasakęs, jo, jam jokies. Sakyt, čia meluoji, žinai. Bet kai tu klausi mamos, kada pasakys? Tiesa. Nu, jo. Taip, ir tada mamą pastumtų po autobusu. Nes, žinai, viską, ką tu atsakysi, ką jis atsakys,
Tu ne, neįvaikintus, tai tu, o ko čia ginies tada? Žinai, tas lietuvė, jeigu tu bandai pasakyti tiesą... Tu jau tiesą, faktą pasakėjai. Jeigu tu pasakyti tiesą bandai, tai ko čia giniesi, jeigu, tai čia ne, jeigu čia melas, ko tu giniesi, nes bandau pasakyti, kad... Man buvo 13 metų, tada Silvestra 4 metai buvo. Taip. Bet o jums nebuvo, kad jūs pagalvojat kažkurio gyvenimo momentu, kad jūs esate įvaikinti? Nes aš iš teliko sužinojau, kad taip, yra toks dalykas kaip įvaikintas, žinai, kai... Ir aš tada vienu momentu, aš atsimenu kaip save dabar vaikystė, taip, aš sėdžiu virtuvėje ir žiūriu taip į tėtį, į mamą ir galvoju, o jeigu aš įvaikintas? Ja, yra laidų būdavo daug ten, kur kiekvienais metais pas nomedą ar ten, kur ateina šeima, kur tipo berniukas įvaikė, nu ir tipo kada kaip pasakyt, kada pasakė, kad ten tik 18, kai jisai pasakė. Ir visada tu galvoji, aš visada, tiksliau, jeigu aš įvaikins, norėčiau, kad mano mama Amerikoje būtų ir varyčiau pas mamą Ameriką. Nu aš turėjau. Nes valgėtų obolį karamelėje, ne? Žinai, kur tipo, kur mano motina, nu, Diana pasikvečia mane. Man tai, žinok, tai vaikintusiais, ane? O kur mano tikra mama? Amerikoje. A. Bet, žinok, svarbu tai, kas užaugi... Ne, ne, man svarbu, kas pagimdė. Davai! Bet, o jeigu sakytų, o kur mama? Nu, irgi panevežinai ir... Ai, ane, moterų kalėjim. Mm. Ai. Tada jo, tada svarbiau... Bet, žinai, mama, svarbu, kas užaugino. Bet žinok, jinai... bet žinok, jinai prieš sėsdama pavogė deimantų už milijoną ir nieks nerado. Tada visgi pavogi negal. Aš nuėsiu pasišneikėt su jie. Taip, tik tai nuėsiu. Taip, nieko nebus. Su Danuta. Su Danuta. Jo, su Danuta nuėsiu pašykė. Gerai, pabaigsiu. Tai tas tai akaskį. Tai va, man taip yra su visomis debiliškomis vietomis, kur normalų žmonės net negalėtų pagalvoti apie seksą, o aš tik įeinu ir iškart noriu mylėtis. Jei jums vis dar atrodo, tai sąlyginai normalu, tai žinokit, kad šita nesąmonė ar keistas potraukis, net nežinau, kaip pavadinti, pas mane yra dar nuo vaikystės, kai tik atradau smaukimą. Seniai atrodo, kad čia aš rašau laišką. Būdavo tokia apleista lempyvė, tai varydavau ten nuleist garo, nes ten būdavo tylų, ramų ir tikrai žinodavau, kad niekas nematys, nes tėvų namuose nebūdavo galimybės. Žinai, sargas kameros sudėjęs. Tak, ir toks berniukas, kur atvaro ir dročinu lempyvį. Žinok, blė, aš turiu gal 12 valandų. Ai, tai nieko, nieko neapsakyk. Jisai, blė, jisai ant lentų atsigul. Blė, žinau, kiek tas vaikis ir viską prigalvojas dročint lempyvį. Aš vieną kamerytę, aš net žinau, kur jis atėjo. Ta kamerytė net nesisukioja, žinau, jis vieną tašką. Ir taip. Pasiemu tarp dviejų lėtų, blėt, jisai tipo... Jisai atsinešė vištos krūtinėlę vieną dieną. Su celofanu. Ir auk. Oi, tai... Da, tai va, tai žodžiu, nuvarėmės tą kalėjimą ir pasivaikščias kažkiek ir atėjus iki kamerio vienoje iš jų patvarkiau savo žmoną. Aplink visokie debiliški užrašai ant sienos kalinių poemos, kampė sieną išražytas nuogos moters siluetas, o aš tvarkau savo žmoną čia. Pasimylėjom ir dar biški pavaikščiai išvarėm namo. Man 35 metai ir čia vienintelis mano fentišas, nors tai akas tojas visada ir visur. Pasiruošęs 24/7. Ačiū, ZAB's podcastas. Ir prakeiksmas, ir dovana. Kai stajakus visada visur stojas, čia ir tikrai, ir prakeiksmų galim pavadinti. Tikrai. Galima. Nes jeigu žinojat, kad jeigu pasistoji ir nebaigi vežį. Ką? Ne, tai man atrodo, čia būdu, aš taip bažnyčiai buvo. Mergom, taip... Ne, aš mergom taip sakydau, 18. Ne, jeigu bernai labai gerai, jeigu pasistoji. Uždegimas gali prasidėti. Tai, jo, negali atgal grįžti per mane, gali. Jo. Ne, jinai ir užstringa. Ne, nusausin. Taip, būtinai. Dėl to norėčiau nusausinti. Nes čia kaip žaisdė, turi prapjauti senį. Ne, jeigu pūlis yra, jo, turi išspaus būtinai, nes kitaip paskui visą laiką taip varbūs. Tai va, žinokit, kam dar nėra daug metų, kad taip ir yra, iš tikrųjų. A girdimas daugiau pristatyti nieko neturim. Hebrytė, prieš paskutinį laišką norim pasakyti vieną labai įdomią ir gerą naujieną. Grįžta toks nealkoholinis zalus, kursis jisai dabar, hornealkoholinis. Taip, horninealkoholinis. Mes su visų podcastu tame dalyvausim daugiau gal negu pusę metų apskritai. Užsiimsim nealkoholinio alaus kūrybą kartu su jumis.
Taip, mes su Rolandu jau esame sukūrę savo alus ir juos pristatysime. Fainiausias dalis yra ta, kad tai yra toksai labai interaktyvus žaidimas. Nueinate jūs į hornnealkoholinis.lt ir pradedat kurti savo alų. Viskas yra labai paprasta, renkate spalvas, skonio settingsus, pakuotę netgi galima labai originaliai įsirinkti. Litrinė gali, ką papirinė. Tetrapaką gali klasikinti. Sakinį butelaitį gali iš maišiuko ir panašiai. Tai viskas labai fun. Pavadinimą tada reikia dar irgi pakuoti. Pavadinimą susikūrė, visas charakteristika, alaus skonį ir susikūrė savo alų. Ir vienas iš tų sukurtų alų gaus savo alų, tokį kokį jisai susikūrė. Taps realybė. Taip, taps realybė ir dar bus apdovanotas vieną kartą per savaitę, ne? Va, jo, tai žodžiu, kuriant tokį alų, kodėl verta iš viso daryti ir bandyti, netgi gal kelis variantus, kelis setus, bandyti jokingai rimtai ir kitai, visaip kitaip. Tai kad galima bus kas savaitę laimėti po horny tokį džemperiuksą. Lietuviškas premium horny. Taip, ir šitas alus, nealkoholinis alus, grįžta į Lietuvą. Šitą pavadinimą tikrai esate ne vienas girdėjęs. Tai visiems sportuojantiems, mylintiems alaus skonį, gaivą, galite susikurti ne tokį, koks yra pasiūloje, bet tokį, kokį jūs iš tikrųjų mėgstat. Žiūrėkime, aš išsirinkau trūksta, pavyzdžiui, alaus. Nu, tipo, jūs galvojate trūksta. Tai nenormalaus alaus gamyba prasidėjo. Tai aš susikūriau labai lengvą vaisinį, arčiau kvietinio, tokį grinai atsigaivinimui karštai vasaros dieną. Aš dariau trilitrinį. Aš irgi trilitrinį. Aš pasakysiu, mačiau, kad siuntėt linką patingiau susikūrėt. Nenustebu niekas, patikėk. Nenustebino. Ne, jau nebestebino. Bet seniai grįžiu namo, nu tikrai, man žino. Man žino. Prisėsi. Aš iš pradžių visus variantus susirašysi ant lapo. Jo, išsidalinsiu, pažiūrėsiu, blėt, kas geriau. Padarysi, soistysi, pasitarysi. Aš prisiu baltą alą. Yra jau baltas alas pasaulyje. Ne. Dar niekas nesugalvoja. O jeigu eis ahujenai prekybą, duos horny? Su gradusiais pasileis. Savo darysi, žinosi jau receptūrą, viską. Tai, kebrytė, dalyvaukit. Paprastai, žinot, mes pranešinėsim ir apdovanosim tiek ir man, tai ir mano Instagramuose matysit, kas vyksta, kas laimė šitos horny džemperius. Ir podcast'e kalbėsim, manau, kad dar apie tai visą rūdienį. Tik apie tai kalbėsim. Nealkoholinis, hornnealkoholinis.lt, užsukit, susikurkit, laimėkit džemperį. Jo, ir ten skelbs kiekvieną sekmadienį nugalėtojus būtent tame pačiame puslapyje. Cool. Tai ačiū Hornui, nealkoholiniam. Taip. Ok, laiškelis. Laiškelis. Pavadinimas mane biški, blėt, išgazdino, nes tai. Pavadinimas svajonių vakarą su Katleriu ir naktis gėjaus viešbučio kambarį. Tai arba aš būsiu labai gerai kažką padaręs, arba labai blogai. Žinai, kur svajonių vakar su Katleriu. Man skamba, kaip žiauriai norėjau susitikti su Katleriu ir labai nusivyliau. Susitikau ir, tinginys. Baisus. Pasirodo. Arba, kur čia buvo labai seniai, prieš 2 metus, finkis, žinai, kur... Mane... Negalim šitoje atreleisti. Ne, aš manau, kad bus gražiai istorija, kurios tu neatsiminsi. Jeigu bus abis saugos, permesim. Ai, sen. Gerai, žiūrėj, išjungsim kamerą, aš papasakysiu jums apie tą mergą. Kaip iš tikrųjų. Jo. Blet, bet aš, gerai, yra nuotraukas atsiūstas 3, matau, kad panai šitai labai, vien iš fotkių matosi, žiūrė, kad jai daug reiškia su manimi nusifotkinti. Kur tikrai nuoširdžiai žmogus laimingas. Už širdelės pasiemas. Ir paskutinė, parodik. Kėdainiai, man atrodo. Paskutinę parodik, kur prie Jenkio prisiglaudė du ir jinai prie manis prisiglaudė. Tu su geru džemperiu, Hate Hard? Jo. Atsimenu šitą. Daug jau, matęs Hate Hard. Jau, aišku, draugau. Jinai to padomuoja? Ne, aš iš tavęs dar gyvenau Vileišio gatvėje, tada aš atsimenu. Atsimeni radistus, eidau ten kartą per savaitę. Ar buvo dabar. Pabazarins. Tai jo. Tik su Aisne buvai pradėjęs draugatį. Tai ne, buvau. Reiškia, viskas, I'm off the hook. Gerai, važiuojam. Važiuojam. Mergina rašo.
Tai buvo nuostabus saulėtas pavasario vakaras Londone. Ai, Londone čia. Camden Town. Gerai, šitą atsipinigą. O, Camden. Nes tik vieną turėjau. Ir tu buvai sen. Tai tu matai, tu esi fotkiai. Čia va, tas ai, ne? Urlaganas. Koks geras buvo. Urlaganas, jo. Geras stand-upas buvo tada labai. Dingo, ne? Su drauge skubėjome į svarbiausią savo gyvenime susitikimą su svajonį jaunikiais. Aš, Mantu Katleriu, o ji, surprise, surprise, Jankevičiumi. Stunkus, tu irgi buvai, ne? Apsivedis jau buvo. Apsivedis buvo, bet, na gerai. Nesvajonė. Teisingai, nesvajonė. Ai, ne jos gerbė, jos žiedo jo, institucija gerbė. Jos gerbė, jos. O mergaitė, kur kato gyvena netraukinys. Nu. Šiek tiek prieš istorijas iki šio lemtingo vakaro. Mes su drauge buvome paskutinio kurso studentas. Labai svarbu šitą. Noriu, kad visi atsimintumėt, kad buvo jau pilname. Nors kur dar nežinau, kur link vedu, bet žinai, pilnametės, blaivaus proto. Labai, labai laisvam tokiam menininkų rajone, Camden Town, kas yra buvo, labai ten visi atsipalaidavę. Kur visi žolė rūko. Jo, ten, nu, ten Londonas, ten daro, ką nori žmonės. Jo. Nuotikėm pasirašo. Kreizi žmonės. Jo, kreizi tiesiog. Žmonės Londone. Žmogeliukai. Kas toliau? Gyvenam Londono užkampiuose ir aš labai svajojau apie didelius papus. O, graži svajonė. Susidėt ar pamatyti? Ar pamatyti. Nes aš, kai sakau, svajoju apie didelius papus, nenori, blėdži. Ne, tai gal užsisportuoti pamatelį. Gal, gal. Tiek svajojau apie juos, kad negalėdavau gyventi su skaudžia mažų papų realybė. Nešiodavau palaroninius liemenukus, o ekstra special progoms dar ir po kojinę į kiekvieną tą kapšą įsidėdavau dėl ekstra vol. Daro taip, čia daro rimtai moteris? Nu, aš girdėjau, kad bičiai tai taip ir į džinsus dedasi. Davilė, esi kad nors bandys pasididinti papus? Aš ne, bet žinau, kas darosi. Žinai, ne? Draugė tavo? Visą laik mokyklai, visas klasiokės jau. No. Klasiokės dėdavas kojinės ir papus? Taip. Nesat matę? Ne. Ble, aš galvodau, fucking, aš galvodau, kad ten, kai kurios tiesiog anksčiau bręs. Aš tai visus papus čiupinėdavau, tikrai, netikrai. Daug nusirašyt. Bliup. Up. Ble, nu gerai, dedas, ką, svarbu vidus, kaip sako. Aišku. Bet jeigu tu gali atkreipti savo vidų dėmesį, kodėl neatkreips. Tai taip reikia daryti. Nu, aš kaip irgi norėčiau, kad apie mane nespręsti iš mano kaktos, blėt. Aš vidai gal gerai. Taip, gražesnis. Bet jie žino, kad tu protingas. Jei nusilūptum savo kūną, tavo sielą, ja, tokį gražį, behemus. Gražų žmonės yra su negražiam sielom, ja. Aš kart pasakau. Pasirodo tos kojinės mano lemenukė. Man tą lemtingą naktį labai pravertė. Taigi, prisipuošusios atvykstame į Camden Town, į humoro klubo pasirodymą. Aš nieko nelaukdama iš kart su Katlerio fotkės pasiprašiau. Atsisėdome netolis visų humoro klubo narių, kad galėtume visą vakarą nenuleisti akių nuo savo svajonį jaunikį. Blet, kaip iš tikro mielą, ne, kai taip galvoja, tu galvoji, atvaro ten pripisę, nu daugumai taip ir yra, atvaro pripisę, blet, fucking kažką pahekliną, girdė jau čia, blet, girdėt, bajeris, kažką tokio, yra žmonių, kurie, blet, atvažiuoja su traukiniu, 4 valandas, žinai, taip, iš Lydzės, ar Newcastle'ės. Newcastle. Da, aš atsimenu, žinok, man dabar stovė akise tas pasirodymas, ta emocija, kaip mes ten plojom, dainavom. Ten užkūrėm. Blet, kaip ten buvo fainai, tie kanalai, šalia valgėm, rūkėm. Man patiko, rūkėm. Kad aš nuėjom į apačią, nusipirkau tiesiog burito gatvį. No. Žinai, čia prieš 7 metus senį gatvį nusipirksi maisto. Vilniuje. Dabar Vilniuje nelabai nusipirksi. Ir kaip tik gatvį, vyko food court'as kažkoks didi, nu ten visada gal food markets jo, buvo atsidaręs ten eini meksikonai daro japonai daro ir valgyti yra ir nebrangu ne taip kaip čia Lietuvoje ne ja, taip na viskas ėjosi kaip ir pagal planą ne tik brangiai brangiai bet algos geros algos avokadas ne, žmo, aš pažiūrėjau Londone aš dirbu iki bank atostogų. Išvažiavom su vyru į Palangą, atsidėję 500 eurų. Šeštadienį žiūrim, jau neužteks. Jo. Ja. Tokias kainas Lietuvėlį. Ja. Pakas dedas. Matau ir gyvenk. Viskas ėjusi kaip ir pagal planą, jeigu ne mūsų dviejų nemokėjimas saikingai vartoti alkoholio. Tavo ir jos? Ne, jos ir draugės. Draugės. Ja. Mes merginos iš mažo miestelio Lietuvoje.
kur jei moteris neišteka už vyro, su kurio prarado nekaltybę, tai jinai yra kurva. Vietinė kekšė. Kaip mėla. Taip, taip dabar jau čia dar yra, ne? Alkoholio moterims ten gerti daug irgi negalima. Nu, nesgi nieko užgirta moterį nėra baisiau. Rūkyti irgi negražu. Nu, nes kas norėtų, kad jo ateities vaikų motina nuodytųsi taip. Plet, labai filin. Aš suprantu, kodėl išvaro žmonės. Man žinai, kas gaila? Kad žmonės, kurie gyvena mažesniuose miestuose, kur tikrai gyvenimas yra sudėtingas, neįvairus, ir jie iš karto, žinai, tipo, ai, Lietuva šūdas pisu į Londoną. Kur, blemba... Jis jiems primeta stereotipų. Ne, aš turiu omeny, kad kur jie galėtų pasirinkti tarpinį variantą, Kauną, Vilnių, žinai, gal Klaipėdą, kur ta prasme, nu, atvaryk į didesnį miestą, pabandyk, žinai, gal nepatiks, gal tikrai tau Lietuvai nepatinka, jo, tada, kur aš tikrai norėčiau, kad žmonės, nu, pabandytų pagyventi, žinai, mieste. O ne maža miestelė ir tada spręst, kaip yra, ar Lietuvoje chujovai ar ne chujovai, žinai, tipo. Aš manau, daug žmonių pasiliktų Lietuvoje tada gyventi. Taip, tai mes ištrūkusios iš savo dievo baimingumo, seksist kaimo tiesiog išgyvenam renesansą. Klubai, tūsai, bernai, visų rasių ir spalvų, žodžiu, selevi. Selavy, selavy, jo, sorry. Seleliai. Nu, aš, blėt, labai bijau Aistės to klaus, bet jau čia jos pošis panašus. Panašus buvo Londai irgi tas kelis, bet... Taigi, pasirodymas puikus. Mes po šešių, ar kiek ten alaus, jau spėjau, blėt, šeštų. Žinai, kur tos, kur, blėt, sėdi dvi mergas ir... Tai, žiūrėkit, man du ir jai du, kad nereikia tau lakstyti per du kartus. Davai, po du į priekį. Tris kartus. Raundai tokie. Jo, jo. Ir atneša iš kart keturi salaus, jau dar vieną, žiūrėjau, aš jau beveik tą baigiu, dar nenukolnė. Dedam padėklo, to paties, ant kurio atneša. Jo, kol dar, kol maistą užsirašinė, ta merga iš Raseinio ar iš kur, gerai, dar, ta, vieną, du dar du, gerai, dar du tokių, ne, kitokių gal pabandam, jo, po šotą, kad įsieit. Po šotuką dar. Kad įsibėgėt. Įsibėgėjimai, jo, kol maistas atneš, reiškia, kad iš bairį lengviau pažvėjim būtų. Tokie žiūrovai, va tokie geriančios mergos būna arba pats geriausias žiūrovas, arba pats blogiausias. Tokį. Man atrodo, kad geriausias, seniai, taigi daro. Ne, ta prasme, kur... Ne, arba geriausias, arba blogiausias. Gali būti ir blogiausias. Taip. Gali... O ką jūs blogo daro, paži? Nes tada neužkiaupsi niekaip, karočiu. Nes jos sėdės dvie, kur, tarkim, nu, tarkim, mane pavyzdys, mes keičiamės tenai, užlips komikas, kurio jos nenori išpisti. Tada... Ai, tai čia Ambrazė, nu gerai. O tai ką tu jam pasakėjai? Ir toks kur Paulius panas. Tai gerai, sveiki. O tai ką tu jam pasakėjai? Ką tu tokio jam iš vis? Tai nebūna viduriuko. Nebūna taip, kad, o merginas, aš jūsų net nepastebėjau. Žinai, kur jas tikrai pastebėjau. Tu savo mergai tą pasakyk. Pradeda komentuoti. Nu, ta prasme. Nuo vėžio. Žinai, kur ką nors pasakyti, tai va, aš buvau susitikau ten su... Nuo vėžio. Kas nuo vėžio? Žinai, kur jų heklinimai yra tokie nelogiški, kur, nu, tu negali tiesiog... Atrodo, kad nuo vėžio mirsi tuoj. Ir toks... Tikrai, merginos, jūs gal pasimkit savo alų ir išeikit į lauką. Na. Pats išeik į lauką. Ir išmengi dviesio. Tada kiti sėdi. Tada jau viskas. Jeigu jau pasakėjom sakinį, tada jau turi jas acknowledging. Jau turi su jom dealing. Mano taktika būna nieko nesakyti, nes tada po vieno dviejų sakinių nutilsta. Bet jeigu jau trečias, ketvirtas, nu, tai, matai, nenutils, tada reikia jom sakyti kažką. Tada jau, kai pasakai, tada jau atsiveria, blėt, Pandoro skrinį iš vis, žinai, taip, tada jos galvoja, kad jos tempia šau visą. Gerai. Taigi, pasirodymas puikus. Po šešių ar kiek alaus, spyguojam, rėkuojam, pasibaigus pasirodymui, aš priejau prie Katlerio ir kažką tokio girto ir kvailą užvėmiau, kad jis liko visiškai nesužavėtas. Gali būt, jo tai buvo. Na, pasižiūrėjus į video šitą vakarą ir šiaip prisiminus, kokia freaking annoying girta gali būt, nesistebiu, kad jis mane palaikė kokią šeškę. Aš kart pasakysiu, Išvaizda. Ši išvaizda ir girtu, kaip tik gal net kilsti. Kartais, žinai. Šeškia, ta prasme... Ne apie protą ir apie girtu. Kalbant apie išvaizdą, ten numeravimai, niekada man nestrukdo kalbėti su žmogum, ar dvojkė, ar dešimkė, ta prasme. Kaip tik, kad man, blėt, ketvirkė įdomiau būtų pašnikėti. Kai išgeria, atsiranda tas dar seksualumo prisideda. Iš negu iš išorės gali duoti, ten, nu, tarkim, septynis ir prisideda dar... Devyni, viskas. Sakai? Devyni.
Iš išvaizdos iš kažkas prisideda kažkas. Jo. Sakai? Jo, tau? Varam į Travelodžio. Ir prie oro uosto ir toks vienas už 8 piškį. Gerai. Sakai? Šia, tiesą pasakius, aš nelabai ir atsimenu, apie ką kalbėjome, bet po to mes rūkom kieme, ne su Katleriu ar Jenkiu, o fucking Ambrazevičium. Nusirito. Nu jo, kur, su Ambrazevičium rūkom, blei, Ambrazevičius šiaip nerūkė niekad, tai nežinau, ką ten rūka. Nu visiškai ne taip, kaip planavau. Ai, jinai planavo. Jo, jo, seniai, jos, jinai, žiūrėjau, dabar varam, sėdam, traukam, kokią antrą. Antrą valandą, būnam Londai šeštą, tada, pripisam, kad būtų, bet nedaug, po šešius. Tada kažką pasakysiu ir jis bus mano. Išeis, aš su koiniam papuose, jam jau gerai. Jau stajakas jam, mėgsta didelius papus, skaičiau interviu iš žmonių. Tada jis kaip jau prieš kai jau norės mane laižyti su mano stausiu. Ir tada tu jenki veskis. Tai, žinai, tokias, kur dvi panos planuoja, kaip su Katleriu Jenki pasi... Tai ir tada tu Jenki pagaimk ir veskis, o aš su Katleriu jau ten kažką... Pati pasiimsiu. Jo. Tu Taki? Svarbu tą Jenki nuviliok, nes man atrodo Jenkis didžiausias stabdis. Jis mane nori. Didžiausias stabdis. Jenkis stabdis didžiausias. Jis ten kažką ten Lietuvoje susiradys, kažką nežinau. Jiet futbolink nuo Katlerio. Žinai, kur kokioj visatai gyvenam, kad reikia Jenki nuo manis atmušti. Toliau. Nu visiškai ne taip, kaip planavau. Kad šis vakaras pasibaigs ir ne tam dėjau savo dirbtinius papus. Kažkuriuo metu prie mūsų prieina vaikinas su ryškiai rožinė maikė. Su laižytais plaukučiais ir labai homoseksualiom manierom. Mes draugoje galvojam, fuck it. Stonkus. Fuck it. Gal nesuviliojam savo svajonių vyrų, bet bent jau gay BFF susiradom. Na, ir vakarėlis jau užsidaro, ne, tytimyti užsidaro ir mūsų naujas draugas sako, gal norit pas mane viešbutį pratesti, sako. Mūsų draugai gybiški ir depresūtė tokia, kad savo once in a lifetime šansą tiesiog, blėd, jos čia ta šansa atrodo, kai lietuviai prieš Vokietiją lošį, gaunu 4-0, blėd, galėjom laimėti. Nu. Reikėjo čia įspirti, reikėjo čia kitai pakelti. Čia kitų žaidėjų, čia daugiau kito. Reikėjo, kad kanus neloštų. Pasirašymo pritraukti. Gerai, kad būtų du vartininkai, va tada būtų tikrai ne. Nu, bet pizdu, gerai ir geis. Jo, gerai. Gerai ir su San Marin. Gerai, kad sužaidė, seniai. Prieš San Mariną laimėkite pradžiai, blėt, lietuviai. Tad svajokite apie svajonį pergalę prieš Vokietiją. Gerai, fuck it, vakarėlį susidaro ir mums naudra, gal norit pas mane, mums draugė, na, ir kas geriau viską pataisys, negu dar daugiau išgerti. Mes nedurnas, mes tai labam dar išgersim pas jį. Su naujų BFF mes smagiai leidžiam laiką, žvengiam atsipalaidausias, nes jis gėjus. Nekoks predator, gal nieko nereik parintis. Po poros valandėlių pradeda keisti dalykai dėtis. Kas man blaiviau būtų red flags, bet girtai 2-3 metų naiviai mergaitai iš provincijos. It's all good, man. aš taip susidau, kad tokia yra, jeigu bus tuo metu laiška yra. Tai aš jau kas man? O kas parintai? Yeah. Pirmiausia, tai jis išsirengė iki triusikų. Tiesą pasakius, toks visai fitba churėlis. Nu, betgi gejis, nieko tokio. Man blėtės atrodo, gejis, atrodo, iš kas neturi bybę. Ne, man, žinai, tai man patinka, kad jų visatoj viskas yra taip, kaip jos nori. Ja. Jeigu pamatė biršės, susilaižės, gejus. Ja. Man tas katalys atvažiavo, bus mano. Bus biršės. Žinai, jo. Su Ambrazevičium? Ne. Ne. Jeigu net nerūko su mum. Nes aš sėdėm, Ambrazevičium, išėk. Viskas žino, kaip bus. Ja. Betgi gejus, bet aš nesi... Ambrazevičius pakvietė mane į dviesę varyti, į afterį. Betgi nesipisim, jūs tai mergą turi. Jis tai žinai, kur... Ne taip pasaulis vei. Ne taip pasaulis vei. Kartais ir gėjus moterį myli. Jo. Kartais ir vyrai turėdami antras pusės myli. Kartais vyras gali būti atrodyti kaip gėjus, kelt labai pasitikėjimo, bet būti iš tikrųjų didelis seksualinis iškrypelis. Sen, ir panaudot... Tas tai tikrai ne gėjus, blė. Ne. Šitas aš jau matau, kad ne gėjus, blė. Kur parsivedė dvi mergas ir... Dvi lietuvės ir... Na.
jau matau, kad negei. Po to mano pėtkelnėse aptikau skylę ir jis tipo žaismingai pradėjo jas plėšyti nuo manęs. Aš nustumiau jo ranką ir pati jau jas nusroviau, bus iš Kupiškio. Mm. Bus iš Kupiškio arba Rokiškio. Nusroviau. Aš man tas pėtkelnis nusroviau. Aš jas pat nusroviau. Nusiemiau. Nusiemė. Kupiškis neturi si ir estu. Nuspysa. Girts, nuspysa. Nusgriuva jisai. Praskėlė, ne, nesvarpok, važiuok. Jo, tipo, aš pat jas nusroviau, tipo, haha, kažkodėl atrodė jėkinga tuo metu. Tada jis pradėjo visokius keistus jėkelius mėtyti. Kaip mes trysia mylėsimės, o mes tik žvengiam ir tipo, o vėl jokaigi. Blėt. Čia kai taksistas veža, jau blėt, kur tikrai jau nebei namus veža. Tai va, varysim į mišką, pysimės. Ne čia važiuoja. Ne čia važiuoja, tai gerai. Ne, taigi aš sakau, aš tavi mišką vežai. Gėjus vis tiek tu. Aš mano draugė jau nusirengė eiti mėgoti, nes pas jį buvo papildoma dvigulė lovo kambarį, kur mes galvojom būti ok mum mėgoti. Nes iki mūsų užkampio Londone naktį su autobusais kelias valandas kelia. Va, tas Londono gyvenimas. Užkampio. Kur trečią nakties išvarai iš afterio, 7 ryto buvo, yeah. Karoči, hatai. Aš tuo tarpu nuėjau tūliką. Aš sėdžiu, skrolinu savo ir mūsų gay boyfriend BFF išsiveržė į tūliką ir sako man, pasilažykit su drauge. Aš sakau, what the fuck, man? Jis sako, nu tai kiek mes čia žaist galim? Aš tik greit susirinkau savo draugę, sakau, maukis kelnes, greitai važiuojam namo. Išeinam į lauką 4 a.m., šalta belenkai, be striukių, aš be pėtkelnių. Klasikinis Londonas. Yeah. Myžo man burdiūro dviesi. Yeah. Draugė nukriuvus. Turėjo draugę pusę pasislėp. Dar valgom tą kebabą. Tai. Gumų prispjaudyt ant šalygatvį. Kol atkasėm, kuris mūsų kebabus. Jo, nes vienas gėjus buvo ir vienas mūsų kebabus pirkom. Prie kemdeną patiltų. Ir gumą, blėt, nepakeliu kojus. Draugė myžo, ta folija apmyžo. Sakau, what the fuck, draugė. Tik, aputė sudžiuvus, rovelė ne į tą pusę, tiesiai į batą, blėt, prilašėjai, iš bato bėga. Toks the walk of shame full pack'as. Ir tada aš prisiminiau, kad mano lemenukė, tai juk yra papildomas kojinės. Yes. Išsitraukiau tas kojinės, jos dėja buvo skirtingų spalvų. Užsidėjau, kur deda kojinės? Į lemenėlę. Į lemenuką. Bet, tipo, užkiša, kad po papu būtų. Nu jo, biškai. Ar su papu, ar su papu gal, ne, taip. Ant spenelio. Tai. Ne, ant spenelio, tai susikelia čia. A, taip, okei. Okay. Ir pušapas gal. Okay. Biškai, ta titimi, papmėse tą sukeltą. Rampa. Rampam. Taip, užsidėjau tas sportinės kojinės, tada atgal į kablus ir laukiau autiko. Šiaip tai brisketą. Brisketuką. Biški brisketuką išriškiau. Žodžiu, kelionė truko gal 2 ar 3 valandas su 2 autobusais. Išvarvėjusiam akim, pavoktų naivumu. O, kaip gražiai. Pavoktų naivumu. Praėjo daug betų, abi su drauge biški susitupėjom, nustojom tūsintim. Aš susitaikiau, kad maži papai yra ok. Susigyvenom su realybė, kad Jenkis ir Kadleris mum nepasiekėmi ir ištekėjom už kitų vyrų. Bet ir po tiek laiko man draugė vis parašo, atsimink, kai buvai išsimylėjus Kadlerį. Žodžiu, ačiū, kad tik metų linksminat ir perduokit klausytojams, kad ne viskas gėjus, kas gėjum žyba. Pridedu patkeičiu iš vakaro. Nice. Geras, geras laiškas, labai. Geras laiškas. Gražu primena. Buvo. Ai, žiūrėk, čia su gėjim tu. Va, dabar kuris toje, gėjai idėja. Iškai viršilas. Žiūrėk, per bičiuks. Jo, viršilas. Nepanašus į gėjai gėjus. Bleš, šiaip graži pana, aš nesprantu. Parodi. Nu, man tai graži. Jum gal vilniečiam kurva negraži. Graži pana. Taip. Tai reiškia, gerai, reiškia. Žiūrėk, dabar mano, iš savo pusės papasakot. Aš irgi nuvažiuoju į Londoną, ne, blėt, London Tower'e pažiūrėti. Man, jeigu pana prieina ir kažkur pakviesti į afterį,
skaičiau, kiek su taks kainuoja iki tapterį. Grįžt. Nes sen, jeigu, jo, nes per Londoną su taks ten per, nu, važiuoti 100 svarų ir blėt, kai gauni už gigą 300 svarų, tai galvoja, ar verta, ar neverta. Reiškia, ant tiek tu turėjai būti pripisus, kad net tu, blėt, skleidėjai man ženklus, simbolius ir aš net nesupratau ar nepasinaudoju. Nu, čia jau labai prastai iš tavo pusės buvo sužys. Dabar tu galėtum su manim gyventi. Galėjai būti ta galėjai. Durnė, mano žmona. Durnė, tu durnė. Durnė, tu durnė. Blėt, tu su manim galėjai gyventi. Nežinau tavo vyrą, bet aš įkinkės. Nemanau, kad geresnis. Ne, aišku, kad čiūjų geresnis. Aišku, da britus, aišku. Aišku, kad nenorėtum ant vis pasvažinėti, blėt. Aišku, šasins. Aišku, aš galų galėtų. Bet tu irgi durnė. Ne, šasins likum. Bet ir tu durnė. Kodėl? Nepastebėjai perliuko, senė. Nepastebėjai. Blėt, bet tai irgi ateina panasus prieš, žinai, kur, taip, man Hadleris tu mėgstamiaus. Ir ką man dabar, jei, kateri, blėt, motorbautint, papus jos. Tai atsakai kažką ir jos ten labai greit. Jeigu tu jom nesakai per trečią sakinį, tai varom kažkur, jos galvoja, jis per ilgai, nahui, viskas tiesis. Aš nesuprantu, ką jis nori iš manęs. Aš ne taip gyvenimą supratau, jo. Aš dėl vieną berną tiek ilgai nedirbau, aš galvau, mes jau tūlikį šutinsimės. Nahui, man šiandien nieks nepašutins. Įeina su draugiai. Ja. Žinai, ką jis išneka, tūlį. Žinai, ką jis man pasakė, ačiū tau. Aš prie jam pasakiau, tu geriausias, pasakė, ačiū tau. Ja, aš, blėt, aš įeinu su jo į tūlį, ką aš jau lenkiuosi jam bybičiau, tai jis į koks atraukės. Nu, blėt, sakau, nesupratau. Aš netokia, esu aš iš mažo miestelio. Mažai nori narkotikų. Du... Tai ir likom nesupratė, aš išėjau. Aš išėjau su pydarastu. Hybrite ant mūsų stalo yra naujas produktas, kurio mes dar niekad nesam reklamavę, bet dabar perskaitę, sužinoja, ką reklamuosim. Nu čia jau yra šitiem trims eterio vilkams pats reikalingiausias daiktas. Šikarnai, jo, iš tikrųjų labai geras naujas dalykas prie visų balinančių, sveikatinančių, stiprinančių dantis, dantų pastų, vaikams, vyrams, moterims, visiems yra dar toksai dalykėlis, kaip, kaip čia pasakyti. Wow. Taip, darbinė dantų pasta, reikia tu taip pasakyti. Taip, taip. Tu eidamas į renginį, į filmavimą, į fotosesiją ar panašiai. Į pasimatymą, į darbą, į tiesiog. Į pasimatymą. Ar jeigu, pavyzdžiui, atvažiuoja jūsų mėgstama žvaigždė iš užsienio ir galvojat, būsit vyras ar žmona, jo. Išsivalot su šita pasta ir kas būna? Ir momentaliai dantis tampa baltesni. Wow. Žodžiu, papasakosiu, ką jie mums pasakojo. Tai kokybiški ir efektyvūs burnos priežiūros produktai, nes gaminami yra laboratorijoje. Tai ne masinės gamybos produktai. Jo, ne masovkė čia. Išskirtinai turi dabar naujieną Velim Lux. Covidas irgi laboratorijai buvo pagamina. Kuris gali būti naudojamas tiek vyrams, tiek moterims. Tai lyg make-up dantims. Išsivalai ir momentiškai suteikia dantims baltumo efektą. Labai geras produktas tiems, kas eina į pasimatymą, prieš laidą, fotografuotis, kokį nors renginį, ar šiaip kasdien nori atrodyti baltesni. Nuolaidos galioja visą mėnesį. -20% su kodu vėl tie patys. O linką rasit mūsų aprašymą, ar ne, Rokai? Blemba, čia itališka produkcija. Lux, jo. Viskas lux. Krema dentifricija, acione špižantė. Ir pižiniai dantys paliks. Bet man vis tiek viskas skamba kaip patekalų pavadinimą. Itališka, jeigu... Pasta carbonara. Aqua Seni, activa. Pasta jau automatiškai yra patekalų. Balsamo labra. Balzamėlis. Balzamo labra. Balzamiko padažas. Balzamiko. Labra. Labra yra kokia žuvies? Ne. Labra is a small fish. Talotas su, su balzamo. Labra is a regional... Labra is a Mediterranean. It's a cheese. Mediterranean cheese. Paskaitik, duok dar vieną terminą, pasakysim, koks patekalas. Crema pieri.
Krema is the best dessert. That is the best dessert. O piedi, koks desertas? Krema piedi. Piedi is like a milk from buffalo. Yes? Milk of the buffalo. Goat. How you say goat? Small goat. I have a goat. In the mountains goat. I have a goat. Goat. And you make the put cream. Put in my goat. Yeah. And you put a nice cheesecake and you put the cream of the okay. goat on the, si. On the top. And what is cream of the money? Cream of the money. Uh-huh. Cream of the money? Yeah. Is we take the money, the euro, and we cream it. mix it with the pomodoro, with zucchini, and we mix it, and we get the crema. Okay. Sì, sì. Crema dentifricia ad azione spicciante. Sì, oui. It's a very special da crema. It's a chef's dish. Yeah. He take a newborn baby. Yes, a yeah, bambino, peak, a new bambino. And quattro bambini, yeah. Porcos. I take a little piece from bambini. Yeah. It changes. No, from baby. From baby, baby piece. From baby bambini. And I like yeah, this. Vis patiekalus galima apibūdinti. Jo. Draugai mano, tai čia ne patiekalai, čia yra dantų priežiūros priemonės ir ne tik tai dantų, bet ir kremų mes čia gavom. Daugiau negu balti dantis. Perkant internetu velim.lt 20% nuolaida su kodu vėl tie patys. Nu, aš norėčiau eiti išsivalyti dantis dabar prieš per. Taip ir padarom, taip ir padarom. Aš išsivalysiu ir grįšiu. Rolka negrįš. Stonks grįš, aš niekur net nepajudėsiu. Tingi judėsiu. Važiuojam likti. Ką žiūrinėjai dabar? Dar kad... Galiu dar pasakyti. Ai, kad persikrūšiu. Kad visus daiktus išsinešiu. Visus daiktus persinešiu. Davai, galim filmuojam. Filmuojam. Tai visai Lietuvai noriu pranešti, kad didysis tautų kraustymasis baigės. Baigtas. Blesen. Bet man, aš labai ilgai tempiau, nes, tipo, čia reikia organizuoti transportą, čia tą, žinai. Taip. Pranešiu savo draugelį, sakau, žiūrėk, sekmadienį gal gali atvaryti, sekmadienį, tipo, padėti man kraustyti, ten sutarim, gerai, atvarys. Atėjo sekmadienis, cikeliu, man neįčiai sekmadienį kraustyti, ten prieš dievą eini, realiai, nu, sekmadienį. Jo, švęs sekmadienį, realiai. Švęs sekmadienį, aš dabar, pradėsiu kraustyti, kai koks kurva eretikas. Taip, ateitininkas. Pradėsiu kraustyti, čia ir grinai netikės. Kaimynai matys. Jo, dar gal biškį, žinai, pakmelingas, gal, ką aš šeštainį išgerti negaliu, aš esu iš mažo miestelio kilis, kur... Turi žmoną. Kur jeigu neapsiženėsi, jie pasisireiškia kūrą. Mano net jau turi vaikų turėti. Taip. Jau man spaudimas, žinai, taip. Sukilės venas kraujo. Jau tėvas rašinė. Kaip tik mano tėvo diena buvo. Tėvą pasveikinau. Tai kur anukai? Vėl spaudimas. Jo. Žinai, vėl. Aš bižiu gal išgeriau. Nebenori kraustyti. Nebenori su Aisti gyventi. ne, tas dar nori. Šiaip tarp kitko su Aisti dabar pakilimus. Ačiū Dievui. Labai fainai. Kartu sportuojam, kartu, žodžiu, viską kartu darom. Kartu miegat, kartu valgo. Kartu šunį vedat gal jau? Ne, Aisti. Tai yra laiko švaistimas. Jo. Vien žmonėm vesi šunį, ta prasme, tau pusę valandos iš gyvenimo iškrenta. Jo. Jeigu du kartus vesti, tau po valandą iškrenta. Aš sakyčiau, kad vesti šunį kartu su savo mylimu žmogum, čia tas pats kaip dalint meilę savo dviem vaikam, kurį labiau myli. Nu, jie su vienu pabūni biški, po to su kitu pabūni. Su dviem iš karto būt nesąmonė. Su vienu pamokus padarai. No, su kitu. O jeigu nori tarpusavį, tegu žaidžia. Tegu žaidžia, jo. Aistė su koko irgi fainai, pažaidžia. No, bet aš tai trys nenoriu. Kaip sesės. Aš trys. Aš noriu su koko paniurkai. Taip. Aistė paniurkai, taip. Ir vis. No. Tai, karočia, pradėjau žinai, gal pamirš. Mm-hmm. Žinai, aš nerašysiu, jis pamirš, o jis pasirodo pareigingas žmogus. O jisai sekmadienis kaip tik jam, jisai neis prieš nuodėmę. Jo, jisai sekmadienį buvo taip susidėliojęs, žinai, kad tipo... Išėjo šeštanį mišęs, atsimeldė.
Jo, aš nu, kada varam, tipo, blėt, reikia atrašyti, dabar netrašyti irgi negaliu, žinai, nes nu, pats parašiau. Nėr čia tas, kad, ai, jam reikia jis ir susirašyti. Tu pats ir persikrausti, palik raktis už durų. Man reikia, žinai, čia, ir tas rets atvejs, kai man kažko reikia, žmogau. Sakau, dabar galvoju, į kokią dieną numest, blėt, į kokią dieną, kad ir jam galvoju gerai būt. Dabar nežinau, pas tą laisvų nelabai ir pas tą laisvų nėra, dabar iki rugpjūčio nėra laisvų. Laisvų nėra, blėt, aš galvoju, pirmąjį tikrai ne, pirmąjį tikrai ne. Tada į savaitės galą vėl nesąmonė, bet antradienis būtų, blėt, kaip antradienis gerą dieną, bet per arti. Žinai, jo, toks, joninis, ar... kaip tu gali nukelti planus dviem dienom? Tu turi, jeigu keliu, tai kelk mėnesį į priekį. Žinai, kad pasimirštų, na. Nes jeigu dviem dienom nukeli, jisai vietoj, jeigu tu nukeltum savaitę, jisai, nu gerai, susirašom penktadienį. Jo. O jeigu nukeli antradienį, jau reikia laiką sakyti. Jo, o jisai sakys, pizdėl, susirašom po mėnesį ir pasitarsi. Jo, ir tada, jo, fū, aš jau atsipysu namai. Pagaliau atsipysai su tais kraustymais savo, blėt, savo. Aš galėsiu ramiai pagyventi. Galėsiu ramiai baltus rinkinėti. Fulė patsirė. Garoč, sutarėm antrąjį, aišku, jisai valandos paprašė, kad užtvirtinti. Jo, kad užtvirtinti. Nes pato vėl, blėt, galvoj su manim, nes turi, daviau aš jam tą valandą, blėt. Pasakiau aš jam tą valandą. Numečiau aš jam. Numečiau, saugau, tai rinkis pats 12. Sako, mano ryte būtų geriau. Nu gerai, 11, žinai, nu, jau aš jau nebepersiplėšiu dvi dalis irgi nesąmonė, žinai, jam vienaip geriau, jo. Man negeriau, tai aš jo. Tai nesitaikysiu. Taip, ten. Taip. Jisai, jeigu jisai man padėt žadą už dyką dar, taip. Nu tai aš tai tikrai prie jo nesitaikysiu. Jo, jo. Jisai jam pasiūlė normalų laiką, rytę, ankstį, 12. Na, 12. Nu aš 11 jau, kai jis paprašė ryto, aš tada sakau, nu gerai, 11. Ir... Aš ten, blėt, galvoju, ten du reisai bus, ten, blėt, pasink būsiu, kad būtinai, nes ten dachoje daiktų. Tas peškom sugalvoju. Pataupi tavo pinigus. Ir man tas atbaidė, tas pats, blėt, kraut, žinai, kur, blėt, dabar galvoju, draugelį dar, bet nuvarėm, sakau, blėt, bet čia bus du reisai, viską, poh, sako, aš turiu porą laisvų valandų, vis gerai. Atvažiavo, jis ten gražiai tą parkingą, tą mano šūdiną, kur tokia tarp. Jo, jo. Su būsiu, žinau, blėt, aš neįvažiuoju su jo, savo audinę tenai. Su būsiu, kai jis ten prokyta galą atstatė, atkišo galą. Gerai, sakau, nu, blėt, nu davai, ką, važiuojam. Atsidariu aš tas duris, sandėliuką, blėt, aš nemėlau, 5 maišus ištraukiam, o tai dar kažkas liko. Blėt, kaip ir niekas, viskas, žinai, ai, dar Lego, pasiėmiau Lego tą didžiulį. Už tų eurų. 100 eurų Lego. Jo, sakau, čia didžiausias Lego, aš jam pasakau istoriją. Tai gerai, pusę būsiu, ko pridėjom. Tai viskas, taipo, jo, viskas, sakau. Ir aš žiūriu, galvoju, aš galėjau persinešti su rankom per 2 kartus. Sėdam, nuvažiavom, irgi atvažiavom į tą naują pažymin parkingą. Užsikėlėm per 2 kartus, mes abu su vienu liftu. Viską, jo, per 2 liftą važiavom. Ir man tada jau pykti, blėt, galėjau anksčiau šitą aš padaryti, žinai, jo, nes aš tau tą sakėm, atidėliojau, kad galvojau, blėt, kad čia bus katorga. Vargo vakarienė. Vargo vakarienė. Galvotos kelias. Čia pasirodo, blėt, čia pasirodo, nėra taip sunk. Viską draugelis padėjo, sudėjom, sunešėm į mano kambarį. Išdėliojai stalčius, jisai viską pakabūsiu. Aš jam ten buvo bankelė viena. Nu, aš stipraus alkoholio. Pirmą kelionę į Japoniją, tegu buvo pirmas žingsnis. Negu šitas škotiškas viskis. Ne, Lithuanian bonkė. Žiūrėk, čia tau, kad neužmirštumėm, kokio šalies esam atstoviai, kaip brolis broliai lietuviai. Lietuviai padės visada viens kitam, visada brolis padės broliai. Tai va, už tai tau Lithuanian bonkė. Aha, gerai, o tau dovanotų buvo. Nu, žinai. Matai. Man... Aš nuo tokio paties brolio lietuvio gavau. Aš taip gavau. Ir aš, blėt, dabar neatsimenu, kodėl aš tą perskrustimą kalbu. Kad absurdas visiškas. Absurdas, jo. Tiesiog norėjau pasigirti, kad persikraušiau. Jo. Ir persikraušiau. Ir dabar visata padarė taip, kad aš, blėt, skambinu šeimininkui, rašau e-mailus, žinutės, neatrašo. Jau savaitę... Vis dar man skaitliuk sukasi. Jo. Vis dar mano hatą, tipo, aš jau norėčiau tipo raktus paduoti. Jo, jo. Na, aišku, dar nevalyti, dar reikia išvalyti. Tai kita mėnesį. Liepas mėnesį.
Čia jau Liepos katlis. Nebėra skedulio. Ne, nu sen, aš noriu užbaigti gražiai podcastą. Ta prasme, palaukti savaitėlę pailsėti. Aš noriu susikoncentruoti podcastą. Ar aš didelis, blėt, nusikaldėlis, kad aš noriu darbą pirmiau statau savo... Asmeninis poreikis. Man ir podcast svarbiausia. Plius, kad kito žmogaus turtą tu esi pats apgyvendinęs, tai tu turi sutvarkyti jį. Jo. Tu turi išvalyti, išplauti. Plius dar biški baisu, kad, žinai, ar ten atkrapštys kokią gal lentutę, kai vanduo buvo išsilygę, gal paiškils lentutę, taip, pavyzdžiui. Taip. Gal dar kokį šimtą nuo užstatą nuskaičiuos, žinai. Man vėl nesmagu, žinai, prie žmogų. Nes ten gal šuo primyžys kažkur ir aš nemačiau ir ten pridžiūvys. Aš atsimenu, kai Gelminiai padėjau išsikraustyti iš jos buto, kai priėmėm sprendimą kraustytis pas mane. Ir Gelminė turi labai daug bendro su tavim, su laiko planavimu ir darbo atidėliojimu. Jeigu jai reikia jinai padaryti... Jis yra smagus žmogus. Jis yra sen. Entertainment first. Jai reikia sutvarkyti butą. Sakau, tai iškviesk, sumokėsi ten pėmio. Na, man pėmio eurų mokėti, aš nuvažiuosiu, blėt, pati gyvenau. Vieną ten pusantro kambario butą aš negaliu susitvarkyti pati. Sakau, išsikviesk, tu į tarnybą, tau nieko nekainuot. Eik tu. Eina laikas, eina, sakau, iškvietėj. Nu ne, man už dviejų savaičių tik baigė, žinai, ten sutartis. Ne, sakau, davai išvalom būtų atiduok raktus. Ai, ne. Sakau, gerai, tai nuvažiuojam, o tu man padėsi? Jo, sakau, tai aš tau padėsiu, nuvažiuojam, pažiūrim, kas ten yra, aš tau padėsiu aptvarkyti. Sen, varam į tą chatą, o šuo ten gyvenis. Mm. Aš galvoju, padėsiu aptvarkyti. Šokė. Šokė, ne? Visur plaukų, bet tiek daug aš ten plaunu, valau, pradėjau nervinsiu. Blet, nu negalim dabar paimti ir palikti, nu čia reikėjo tarnybą kviesti. Mm. Sakau, čia, o jinai man pasakė valandos darbas. TV pagalba gal? Ne, aš parduotuvęs visais valikliais, su savo kibirais, kiek tu turiu, piršinu. Galiu pasakyti, kad chatą sutvarkėm taip, kad atėjo brokeris tas, tarpininkas, jie į chatą, nu... Tvarkingai. Jo, aš tai net netikrinu, sako, aš matau, kad čia taip... Bet noriu pasakyti, verta buvo, ar geriau 5 eurų visgi buvo? 5 eurų, seniai. 5 eurų. Aš įsivaizduoju, jeigu tu mane pasikviesi, man ten tik ten vienas stalčių padėsi man įkišti, ten prisukti, aš jau čia tau visą... Nes aš negaliu tai palikti, aš turėčiau sutvarkyti viską blizgančiai. Žinai, kas man dabar ir klausim. Aš jau vienu metu bandžiu sutaupyti 5 eurų. Mm. Buvo aš galiu pasakyti, metu... kad daug nesutaupiai vien. Buvo kažkurio metu prieitas tiltas, netgi du tiltai buvo prieiti ir man reikėjo pasirinkti, kurio tiltai eit. Arba išmest 50 eurų už persikraustimo paslaugas, ja. Kur man žmonės rašo, aš tau galiu padėti, žinai. Taip. Ne. Pats ieško. Ir aš galvoju, nahui man mėtyti pinigus, aš pats persikraustu. Taip. Ir 3 months later, štuk 800 eurų. Minuse. Tai aš, nu, dabar galvoju, bet atmes 5 eurų, tai štuką 750 eurų. Ja. Dabar, aš padariau klaidą ant štuką 700 eurų. Bet dabar dar galvoji, ar kviest valytojus, ar jo, pats ar daistus kokį, tvarkysim. Liepa gal... gal vat, o gal atsiras laiko dviesą, prie gero noro. Norėsim ir susitvarkysim pats. Aš manau, kad norėsim... Ir tokiu, kur per du kartus, žinai, ateini per vieną kartą. Ten neturi kažkokio purškiklio ir gaivyklio. Ble, nu, žinai ką, nespanink. Rytoj atsikelsim, šiandien jau pavargę, rytoj atsikelsim anksčiau ryte, susitvarkom ir tada važiuojam jau atostagauti lydą. Tai mes su Aistu taip ir buvo, tipo, šeštadienį dar prieš du mėnesius. Šeštadienį varom. Peis pradėjo lyti, nu ką mes jau per lietų tvarkysim. Per lietų vėdui tvarkysim. Per lietų daiktus nešim. Davai nukeliam ten savaitai. Nueinam, dieną atsikeliam. Tai filmą pažiūrėti, tai multiplikacinį, tai valgyti pasidaryti kažką, tai ko pažaist. Nueinam ten 7 vakarą. Žinai, 2 valandas tenai pakilnuojas daiktus. Blėt, vakaras. Apatija, apieina, nieko nebenori. Jo, gal varim, pabaigsim. Tai žodžiu, aš, jo, sąžininkai pasakys, man šitas atsistoja ant štukas 800, blėt, klausim. Jo. Ir aš labai daug stačiau ant to, kad net, tai atloš man. Atloš. Tai net nebėra, Zikserio nebėra. Aš vis dar, man skaitliukas vis dar sukas 20 eurų į dieną skaitik. 20 viskas eurų į dieną. Viskas ant italų dabar pastatyti.
Ir dabar, blėt, vėl tokioj nežinomybėj pakybis, esi tokiam limbo. Jo. Aš tai sakyčiau... Limbo... Aš tai esi, blėt, ir nepirmyn atgal, tarp žemės ir dangaus vėl, blėt. Ir nieks neatskambi. Aš esu totaliai skirtinga asmenybė nuo tavęs, nes kai reikėjo kraustyti į namą, mes per vieną dieną viską persikraustėm, susidėjom, išsivalėm chatą ir aš jau ten pirmą ar antrą nakties jau sėdėjau name ir vaikščiau pa ir džiaugiaus, blėt, kaip viską pasidariau. Neilgai. Zaibys, jo. Tikrai neilgai. Bet žiūrėjau klipą, gražiai nam sutvarkyt. Kokį klipą? Iššūkiai jėga. Ai. Gražus, fainas klipas. Jo, visi gražus. Gal daina. Pati daina gal iškliuvo. Ne, aš vis tiek pasakysiu. Žinai, rimuot visada ir jėga yra kaip, blėt, nu čia, vėlgi, gal nenoriu žaisti to, kas lyriksus rašė, bet mes šeštoj klasėj taip rimuodojom. Mes šeštokai, mes jėga, nugalėsim visada. Tai iššūkiai jėga, reikalingi visada, irgi toks yra biški šeštoka rimas. Blė. Gal iššūkis buvo patį tekstą rašyti, tai visai neblogai. Man? Ja. Aš susiklausė. Pamačiau tai probėgšmom, tiesiog pasidžiaugiau, kad lempos visos veikia, namai švarus. Tai... Naujų į prietaisų visokių namuose. O, viskas ten puikiai. Ja. Tai kur mes apie Stanionį norėjome. Jo, apie Stanionį, kada ateis. Jo, Stanionis ateis. Ir aš dabar vaikštų biškį tą džimą ir galvoju, blėt, Mantelį, tu pasakyk, kas visgi geriau yra. Nes daug kas sako vienai, bet o man, pavyzdžiui, yra kitaip. Kas geriau? Ar veiksnus raumuo, bet toks mažas? Nu, tipo, kur nesimato, žinai, ar, blėt, išpūstas, bet, nu, neveiksnus, pavyzdžiui, kuris tau geriau? Sunkus klausimas labai, supranti, sunkus, nes... Ja. Bet aš kalbu ne apie, kad mokėtum, blėt, ant boksuotis, o tiesiog turi jėgos, bet neturi technikos. Kas geriau, ar ten, tipo, blėt, kilnuot baldus mokėt? Gerai. Ar geriau, kad išsipūtusiam vaikščiat ir blėt, ir tik oro pribūtų? Aš manau, žiūrėk, kad, pavyzdžiui, pas rakelį yra labai stiprus raumenis, tik neišsipūtis. Aš esu daugiau išsipūtis. Bet kai maikė nusijėmi kur nors pležę vasarą, prie žalių ežerų, pavyzdžiui, prie Salotės Vilniuje, ne? Ar dar kažkur? Daleiskim. Daleiskim, kas pirmas daleiskim, prie ko daleiskim nusiemi, jo, tu daleiskim nusiemi maikę. Ir prie dabar žalių. Daleiskim sėdi ten grupių panų nu, ir prie kurio prie jenkio. Prie jenkio. Per vidurį. Prie jenkio, nes pasi ir yra raumenis, ir tvirtas. Jis, jo. Bet čia atmeskim šitą. Jo. Daleiskim. Ne, gerai. Ne, prieitų mergos tai pirmiau, bet... Tai dabar klausimas, ar tau geriau, kad mergom įspūdį padaryt, ar geriau, kad tipo, blėt, kilnuot dar? Ne, aš sakau, geriau. Kad geriau gražiai atrodyt. Geriau gražiai atrodyt. Daleiskim, kas tau geriau. Ar labai negraži, bet labai protinga pana, ne. Ar labai durna, bet labai graži. Labai graži. Daleiskim, imčiau hipotetinį situaciją, kuo durnesnė ir bet kuo gražesnė, blėt. Jo. Daleiskim, taip. Tai va. Leiskim tai man atrodo, leiskim savo prieiti išvados, kad visgi išpūstas raumo yra. Ne, jeigu rimtai, tai aš nematau, kur, blėt, dabar šiais laikais tau jėgos gali. Tau reikalingus. Atvažiuoja forkliftas ir pakelia. Nu, kur tau reikia jėgos dabar, pavyzdžiui? Va dabar mes kraustamės, ane? Sloiniką atsukt. Jo, va būtent, kraustimasis yra ta turbūt vienintelė vieta, kur dar reikia jėgos. Seniai, viską į maišus sudėjau. Blėt. Aš jėgos, žinai, kada kur, va, pa du maišus sudėjau. Aš... Nedėk, blėti, maišą šiam kilogramą. Padalyk gražiai maišus po 20 kilogramų, kad paneštum ir viskas. Aš daleiskim... Daugiau reisų daleiskim padaryti. Bet... aš daugiausiai naudoju jėgos, būtent grįžęs iš prekybcentro su maisto prekiam. Nu. Man yra labai atskiras procesas susidėti daiktus į maišus ir man daleiskim labai užpisa. Bet daleiskim Barborą yra, kurie atveža bet maistą. Daleiskim aš į kitą prekybos centrą, kur pigiau. Ja, kur neatvežu. Kur pats aš susidedu, ką man reikia. Ir aš nueinu ir man tenai sumeta viską į krepšį ir tada aš turiu susidėti 3 maišus ar 4 maišus, tada dėti kietus daiktus, tada biški mažiau kietesnių, kur nesutraiškyti ir tada ten vaisius kokius ir panašiai. Ir tada, kad galėčiau, kad jie būtų balansė, žinai, kad nebūtų, blėt,
tu lyg kopūstas, kornfleiksas išlindęs pakelis, kur tu netrankinu. Kad viskas būtų proporcingai, kad aš galėčiau paimti ir daleiskim vieną kartą daeiti iki namo, kur aš gyvenu. Ne, iš mašinos, kai ištraukiu. Nes tada su vežimu, kada įvežė į mašiną. Daleiskim. Susikrauni jo ir kad nuėti. Tai va tada vienintelį, kada aš naudoju jėgą ir dar net kartais einu ir taip... Mm. Padarau pečius, pečių dieną, trapecijos dieną. Trapecijos gal, jo. Tai čia šitoj vietoj, manau, atsakymas yra aiškus. Nes, tau... Bet supranti, kad liaudyje, pavyzdžiui, jeigu tu vat, pasaky, jeigu nebūtum komikus ir pasakytum, jo. Kad tau išpūstų sraumo gražiau negu tvirtų sraumo, sakytų dar ne, tai nesąmonė. Ne, bet mes tam ir esam, kaip sakyt, klaunai. Kad mums daleiskim... Kas tiesą pasakys? O kas pasakys kits, jeigu ne jok darys tiesą? No, jo, vis... Nuo visų metrašių, dabar paimk, daleiskim atsiverti tu Magdeburgo analus. Analus, nu. Kas daleiskim pirmoje vietoje yra surašyta, kad jok darys žinodavo visas, visus hodus, visus ėjim. Kas su kuo karalis kas jo, su kuo miega karalius, kas priešas, kas draugelis, kokius jisai, žinai. Jisai daug patarinėdavo. Šiaip jok darėjai rūmose pats pirmi mirdavo. Per karą. Arba daleiskim kitą situaciją. No. Tie patys Rimkenzas viršyla. Taip. Taip, gal kovoji, jeigu mušiesi, taip, gal rumo yra geriau virtas. Taip. Bet sen, kai repuot, taip. Tik tai išpūstas rumo. Nu, daleiskim Rimkenzą. Daleiskim duodam Rimkenzą dabar mikrofoną ir tekstą, ne? Sen, be šans. Be šans. Be šans. Nesąmonė. Dabar du berniukai repuot. Man keisti, kaip berniukai su berniuku mušais. Nu. Man atrodo... Jo, dabar... Aš tai nesuprantu, mušas berniukus, su berniukus, nuogi, su šorčiukais tik tai. Man, pas mane šeimoj tik tai vyrus su moterim mušas. Jo, berniukus, o jeigu mušės su berniuku, tai pats gali gauti, tai nesam. Nesam, tu mergyti plūsti. Ir jis supranta iš kart, o berniukui trenka, jisai nesupranta. Jis reiktų, jis reik labiau žalos. Jis dar atgal duos. Ne, žiūrėk, mergyti trenkia, ne? Ir vis. Ir žmonai, nu, daleiskim imam žmoną, ne? Tu vieną, atbintai padarai, baigęs raundas, pirmas, tau nieks nenukenčia. Ne. Dabar daleiskim du vyrai, viens prie mušas. Ir nenusileis ne viens. Ne, kol viens nesusižalos. Tai... A gamtoj tai būna. Nu, nu, čia prie, man tai tie blėt, kur mušasi, taiktų nachui. Tie blėt MMS, tai kovotai taiktų nachui. Bet jo, tokį sausį snukį blėt. Jums. Vai, dar užleidžiam vieną video, panalizuosim su muštynėm, blėt. Prakeltas sansu. Bet su pastabdymais. Koks geras. Žiūrėt, aš geras. Auskariuk. Markas ir Viktor. Visiškai Markas. Markas ir Viktor, blė. Pastabdyk, blė, Rakel, pastabdyk. Gali pastabdyk? Ba, ba, bum. Seni, kaip pastabdys ir... Bum, ir dar tas gavo. I'm gonna fuck your boy up. Čia reikia analizuoti. Žia, dar kaip skaudžiai. Esat turbūt matę. Gali Rakelį atsukti nuo pradžių ir pastabdyti, kai aš pasakysiu. Gerai. Žodžiu, vyksta varžybos. Nuggetsai prieš Suns. Atsitempa. Patrauk. Sustabdyk. Žia. Jau tu žiūrėk šitą simple. Blet, sen, bet ko? Su tokiu kimonušku. Blet, Markas, pažiūrėk į Marką, blet. No. Iš kur jie Denveryje, kaip spėjo Markas sulakstyti? Yeah. Viens prie vieno. O tas yra toksai Dominikas Bliznikas iš Two Dicks. Yra fotografas, čia gal pasižiūrės kas nors. Okay. Ir labai panašiai išvaizda jo. Aš kai pirmą kartą pamačiau, man iš karto jisai prieš akisime. Čia retas, kuris gali žinot, bet šiaip toks gan žinomas savo tarpę fotografas. Ir aš žinok, aš žiūrėjau tuos du dendžius su tais čeinais. Patį pirmą kartą, kai tik pradėjau žiūrėti, žiūriu, blėt galvoju, tas su auskariuku, galvoju, tas trauks Marką, o Markas primuš tą vyresnį virutį. Plius viskas greit vyksta, buvo sunku susiprasti. Tai yra Davil ir tau paaiškinti. Vyksta varžybos Denver Nuggets prieš Phoenix Suns, bet vyksta Denver. Tai tas vyras, kurį jie užsipuolė,
Jisai svečias arenai. Jo. Ir dėl ko tas video viral tapo, nes svečias nudavė vietinę. Ir, žinai, tokie du jauni, blė, ten kažką ba-ba-ba-ba-ba-ba. Pradėjo tampyt maikę, sako, netampyk, čia gerą maikę. Ir kas va, toliau vyks, man yra tokia fucking instant karma. Jo. Dabar, kai rokelį paleis, žiūrėk, Davilė šitą, kuri taip pabičius, jo, viskas gerai, jo, viskas, seniai, pasimirštam. Jo. Tu, aš biškai, op, telefoną. Daiktus tik susidėdė. Aš jo, telefoną ir mes eisim. Ir kaip jisai greit, blėt, nusileido, kur... Kaip, koks, žinai, kad tas senis, jisai dabar tapo celebri, nu, toks insta celebričių ir jam Devinas Bukeris atsintė tipo bilietus į visus sans varžybas. Taip. Jo, McElroy kažkoks, McRow ar kažkokia yra pavardė, išleido ir statulėlę. Jo, Bobblehead. Sons and Four. Jo statulėlė ir jo followerių dabar labai smarkiai paaugo Instagram, nes jis tapo celebri. Tačiau koks yra big dick energy. Ta prasme, aš visą laiką buvau vat, 16-17, aš visada galvau, seniai turi tą jėgą. Net senis, nesportavęs, jisai vis tiek turi tą jėgą. Iš kažkur, taip. Ar vaikus, blėt, nešioja, jisai savo. Taip. Ar, blėt, dirba kokius dirbęs. Senių darbai, blėt, mechanikai tenai, karočia, blėt, kur dabar jau dingia tie. Atsimenu. Dabar viskas prie komp. O jie dirba darbus, kur, blėt, priveršti. Kur riešai dirba, žinai, blėt. Aš negalėdavau patikėti, kai vaikystai man, pavyzdžiui, sugenda dviratis ir man senelis su pirštu atsukdavo. jo, suimam, blėt, ausi, žinai, kaip atrodo, ta prasme, išraut galėtų. Bet jisai atsukdavo dviračio rato veržlio. Jo, kur su repliam, chuitu atsuksi. No. Paimdavo, arba priverždavo ir ten du kartus dar. Senių yra, blėt, nu aš jau pat senis, bet... Nu, no. Apie... Bet mūsų nemačios, mes juokdario rankelį. Ne, mes, aš jau balta rankis jau. Jo, pažiūrėk, kokias gražas nevėjai iš to. Mergom fingerint šiandien tik tai. Tai. Aš, Davilė, tai fingerinčiau sakytum, kokį švelnus pirštai, žinok. Ar čia pirštai? Pajaust, net žinok, su važinkai pajaustum. Net nereiktų net per rankų dėti. Man ir taip ne vien sakė. Nu, pažiūrėk. Švelnus pirštai. Ir, palaudė, ir, karočia, jo, davai, pizdu. Aš tik noriu dar palabiškį pastabdyti. Aš tik noriu pasakyti, kad ta maikė atsimenė su tais namukais Denverio miesto siluetų. Robertas Pekas buvo Žalgirio žaidėjas, kai dalyvavo NBA dėjimo konkurse. 98 gal kokiais. Mm. Gal anksčiau gal. Jisai buvo su ta maikė ir antrą vietą užėmė. Tai tokia simboliška maikė ir mums, Žalgirio fanams. Iš tiesiai, toks fun fact. Easter egg. Jo, Easter egg'as. Žiūrėk, opa, tu aš tą senį nafus. Jie, prisitraukė. Ir su viena rankyve. Bum. Kiek jis yra street fight'ų turėjus? Jie, bum, dar tam. Fuck off, bitch. Fuck you, boy. Žia, bum. Ba, bam, prapučiai. Kokį šitą skaudų gavo. Jo, viskas, nebėra žmogaus. Kokį šitą skaudų Sons gavo. Sons and four. Pažiūrė, viskas. Jo, su baršėm, seniuk, išves kvailį šarienas. Cepu, prisikabinė, bėga, jau kelnes munka, karočiai. Ir telefonai kišenėse. Yra fucking karma. Jo. Jau sveikinu. Žia. Bet ir zaibys apsauginiai, kad jo neišvarė. O čia dar yra? Aš nemačiau. Vala, žiūrėjom, policija tai. A, jį išvarė, ne? A, jį išvarė, jo. Nu jo. Reikia išėjti su pisui žmogu. Nešas, seni, nešas sūnus. Jamie nešas. Bet panašus, ne? Ne, sako, jie pradėjo. Jo. Nu jo, ne, jeigu tu 5 kartus įpėsis, nu kažkam varžybos baigtas, realiai, tau. Taip. Tau asmeniškai. Ar tai Rudy Fernandesas būtų, ar bet kas? Nu. Mlema krūtai. Bet ne, Nuggets fanai nieks neginė, jų nes patys tokie pridurkai, žinai, tipo. Aš va tokis, žinai, jeigu būtumėm Amerikoje augi, kiek kartų būtumėm vas tokiais susimušę? Jo. Kur atrodo Lietuvoje, tipo, augi ir blečia muštynės garantuotas. Aš, pavyzdžiui, niekada nesu susimušęs va taip lygioj vietoj. Amerikoje būčiau jaučiu tikrai daugiau šansų, kad būčiau per savo gyvenimą susipizdinis. Kažkaip jie labiau street fighteriai tokie yra. Jo, bet va tokie, kur you wanna go, you wanna go ir tada užmaikytas manik ir... No. Va čia ką patirtis rodo, taip. Žinai, taip, kad tiesiog pagauk, palenk, taip. Porai pisk ir tada jau... Kaip galvoji, Zajava rašė jie, tie...
Aš mačiau, jisai atsaką kažkokį darė YouTube, irgi tas, kuris... Ai, tipo, ką? Ja, nemačiau, ką darė, bet yra, mačiau, kad YouTube yra ant thumbnail'o ten, kuris irgi ten per Skype ar per kur, tipo, bazarino. Su juo? Dviesiai, ne, jis vienas savo pusę papasakojai, tipo, kaip ten viskas buvo. Kokia tavo pusė, sen, tu pirmas trenkiai? Sucker punch, nu, no. Telia, nu, toks... Biškai, jo, pala, aš to įsidėjau, viskas varysim, sen, Na. Ką iš kurio? Nedagavai. Nedagavai. Toks, kur žinai, kur atrodo, neišėjo papist mergos balį. Jo. Toks jau takso lauk, sen, gal grįžtam, gal dar pavyks. Ir priėjimą. O, grįžam, žiūrėkit. Pam. Iškrent. Atsitraukė. Dar tas pats taksas, jo, jo. Dar apsisukinėjo taksas, dar nenuvažiavo, žinai. Pala, pala, visgi važiuosim. Nu gerai, bet bus dvigubą bet kainą. Bet jau nes prikrūvinsi mašiną. Gerai, dvigubą kainą. Ten, įsivaizduok dabar, va, pavyzdžiui, va, ten tokią stanionę, kas išsirautų no. per kašę varžybus, kur atvaro bičius, pažiūrėti Žalgirio, savo man, komandos. Žinai, kas yra profam, jie negali nieko daryti, jie negali kumščiai smajuoti. Nu, bet jeigu yra Eimans. Profai, nu, aukščiausio levelio profai, aš manau, jie bet kokio būdų bandytų išvengti bet kokio konflikto. Nes yra tie sportininkai, kurie ir profesionaliai sportuoja, bet gali pizdžiuvi už bairį kažkokį. Jeigu žinai apie ką aš nieku. Ja. Nu, nu kur, blėt, va, tie man profesionalai ir pats baisiausi. Ne, šiaip, jo, ir šiaip Eimantas supranta, manau, kad jis yra bokso flagmanas dabar Lietuvos. Yra, ir plus yra vienas, nu, gerai, dešimtukė savo svorio kategorijoje pasaulyje. Nu, dabar top 10, ane? Jo. Pizda, čia ir. Jo, ir ką mes užkadri kalbėjom, ko nebus intervo, jis išmogus supranta, kad, ta prasme, jeigu jisai prisišiks, tai prisišiks visam Lietuvos boksui. Visam sportui. Jo, visam sportui ir jaunimas ten, nu, tipo, tie, kurie nori bokso sportuoti, nueisiu UFC vietoj to, žinai, gulinėtis tenai, ridinėtis. Berniuk su berniuk. Jo, labai fainas bičas. Ir šiaip, iš tikrųjų, labai gerą palėtė tą dalyką, kuri mums gal galbūt neaiški, žinai, yra, mes turim savo stigmų komikai ten, gal mūsų kiekvieną žodį ten priima, pervertina, interpretuoja, kad jie čia, blėt, pažiūrėkit, apie mergaitę šnek, ar dabar galėtų irgi būti moteris, kad jie propaguoja mušt. Būna, dažnai naudojasi, bet aš įsivaizduoju, kokia stigma yra sportininkams visiems, kurie nori būti profesionalais ir yra tie pusprofesionaliai, kurie lanko 7 metus boksą nuo 16 metų, tam pradeda lankyti, kad galėtų daugiau pyzdintis gatvėje turėtum pranašumą, ar ten užsiimdami reketo ar kažkuo, ir kaip jie dabar sudirbinėja įvaizdį. Nes tikrai ne vieną kartą yra kalbės ten ir tas pats Maslobojevas, ir kiti sportininkai, kurie jau užsiema koviniais sportais, kad vieno boksininko, nu, va, turėjom dabar istoriją, ne, tas, kur Jurbarkė mergaitą sumušė, ten išprievartavo. Išprievartavo. Neišprievartavo. Tas Jurbarkė, ai, nu, neišprievartavo. Nu, bet, okei, tas pats gal? Ne, iš, nu... Nu, beveik. Nekaltikim žmogaus to, ko jis nepadarė. Jo, nu, gerai, kėsinasi gal taip padaryti, ne? Nu, vat, gal tas ir būtų. Daleiskim norėjo. Daleiskim norėjo sekso. Daleiskim norėjo sekso. Daleiskim ta nesutiko. Nesutiko ir daleiskim atsilygino. Tai, kad, blėt, turėtų būti sunku ir turėtum labai atsargiai gyventi iš tikrųjų. Nes aš manau, kad yra daug, ne tik profesionalų, bet ir yra daug žmonių, kurie eina pasportuoti, palanko boksą ir nori išsibandyti tada jau gatvėj, bet yra daug tokių, kurie, blėt, žinai, 3 kartus turėjo muštynės, pamatė stanionį, kur aš jam vis tiek pabandysiu paprovokuoti, nes ir jį aš įsivaizduoju provokuoju. Jo, ypatingai, kai tu išeini, kur, oi čia, blėt, nu davai, ateik. Pasibandom. Tai aš radau biškį researchą darydamas interviu pas Ziza, jo intervą. Nes tikrai nėra tas žmogus Eimantas, kur daug intervų dalintų. Mm. Tai jie ten pusantros valandos bazarino, tai sakė, nu, sako, blėt, Lietuvoj yra žmonė mazartas prie manis prisikabinėti. Ja. Jeigu jis žino, kad boksininkas, ja. Tai aš manau ir prie kitų kovos menų irgi ten taip pabūna prieina, žinai, kur davai, rankus laužiam, dar kažką. O jiem žmonėm tokie, kurie tipo, blėt, sen, jeigu aš turėčiau tokį ginklą, kad galėčiau iš bankės bet kurį išjungti. Mm. Man irgi tolerancija būtų kitokia negu dabar. Mm. Man dabar, žinai, dabar kas nors pasakyt, aiste kurvų. Ir aš tada, žinai, nepišiu snuk, sakyčiau,
sakyčiau, tavo motinų kurva, ar ten kažką, kur permešiau vėl kamulį jo pusę, kad jis man pirmas trenktų, žinai, taip, nu supranti, kad, kad nieko nėra, ką jis pasakytų, kad aš jam trenkčiau, aš atsakyčiau tuo pačiu ir žiūrėčiau, ar jis man trenks, kad aš tiek ten būčiau teisiškai, blėt, viršui, žinai, taip, nes, kad nebūtų ten kaip jenkiai, kur... Už visam gyvenimui, žinai, už Moneskin sumušimą. Jo, tai jo, tai vat taip kaip yra, kai mano ta tolerancija aukščiau, žemiau, tiks, ar kaip čia, aukščiau ar žemiau, kur taip pats laukiu, kol tau įpis kas nors, o kai tu, blėt, esi fucking kovotojas, nu tai ta, pavadinta, aš būčiau vat Stanionis pavadinta aistą kurvą. Nu aš nesakyčiau, ta, tu, tavo irgi merga neką geresnė. Sėj, nu tikrai piščiau nosį, blėdė. Ir tada galvočiau jau apie pasiekimus, blėdė. Aš nors kaudžiau į šoną. Čia kur nors, kad neliktų. Toks, kur pasiėm, jis turi telefonų knygą. Bare, žinai, kur turi telefonę, bare knygą. Net, bet turi meniu storą. Gerai, duokit, palaikyk. Knachai man čia laikyti ir tokį. žinai, tokį ba. Su smailiu savo kumštuku. Jo, su to, kad melinės neliktų, žinai. Kai, žinai, kur nieko nėra kingiau, kaip bišas klube, kai, bando kvapą atgauti, atėjau tipo taksą jau, kai atėsi, žinai, pravažiuoju. Blet, bais. Tai va, tai viskas, ne, man atrodo, šiandien. Man atrodo, viskas, būkim, kuo labiau. Kiek šių valandų mes šnekam? 6 valandas. Aš sakyčiau, kad dabar man labai daug susilaukiu visokių grasinimų. Muštynėm, supyzdinimais, susidorojimais, nužudimais ir nu, visokiais tokiais. Buvo vienas momentėlis. Tai pagalvojom, vliet, ką reikėtų daryti, žinai, jeigu nu, pradėtų kažką. Kare mašinas aitarti. Na, na. Ir ką sugalvoji? Nesakys. Nesakys. Šautuvą pirks? Ne, nesakys. Bliet, šautuvą pirkti irgi, kur nuvarai pašaudyti. Jis sako, dabar pašaudysim, bet tik nesugalvok, kad šautuvą pirkti. Sako, nebent laikysit namie saugiai seifį. Nešiokit, nesnešiokit miestį tik tai, žinai. Ne, agresija gimdo agresiją. Jo, jo. Geriausia... Vėlgi, šautuvai, jeigu turi, irgi gali. Daleiskim. Net ir, kaip sakė, Puškinas yra pasakys. Jeigu ir šautuvus atsit... Ne, ne Puškinas. Kas, Rembrandt? Čechovas. Jeigu ant sienos kabo šautuvas, jis būtinai turi šautuvą. Jo, nu, tai antram veiksmė iššaus. Aš tai nežinau, blėt. Šiaip geriausiai nusikabinėti visus šautuvus, įrankius ir būti be ginkliam, nes... Su dainom pasitikti. Su dainom pasitikti. Lietuvišką tą daryti, tipo... Jo, žaidimą kokį su duonai ir druska reik pasitikti ir visą laiką reik daugiau... Daugiau kalbė. Arba žinai, kaip reik. Manau, kad reik, jeigu paaižiai... Visų pirma, gal tau reiktų mažiau kalbėti? Aš manau, kad... Pradžiai išmok, blėt. Ne, reiktų mažiau... Reik duoti laiko daugiau suvirškinti, kas buvo pasakyta. Nes ir klube, paaižiai, kad jeigu, blėt, čia kažkoks konfliktas, tu gali sakyti, davai, gerai, už valandos. Sustinkam, čia už valandos. Nu ką, mes komikai esam komikai, blėt, liežuvė neužryšinė. Neužryšinė, nu ką mes, gaidžiai ir gaidžiai. Gaidžiai, na, kai klaunai, kur... Klaunai ir blėt, kakariku. Čia, baigi. Davai. Čia. Labai smagi, vės pasidėm. Šiandieną svečiuose mes turime geriausią Lietuvos boksininką. Su laiku. Oficialiai pripažintas, Eimantas Stanionis, labas Eimantai. Labas. Eimantas matosi, kad boksininkas iš toli, nes pas jį kaklas, sakėm, kaip pas Formulės 1 vairuotoja, žinai, kad nesimakaluotų kaklas, o tai va, jis visą laiką įbės. Įtemtas. O taip ir sukiojasi. O, sveiki. Jam užduodus ir tada turiu palaikyti. Palidovą, žinai, taip, kad nekovos metu, kad nesusikaluotų. Kad ne, kad jėgų nenaudotų, tiesiog, žinai. Mes dabar buvom su Eimantu išgert kavos. Alau. Jo, aliukai. Mes kavos Eimantas salaus atsistatymui ir padavėjo su padėklu vaikščiai, žinai, virš galvos, tai Eimantas va taip. Ir iš inercijos pulindo vieną. Visą laiką treniruojasi, ne? Visada praktika turi būti, aha. Visada. Eima, tu pristatė kaip geriausią boksininką Lietuvos. Taip ir yra? Ar būsi kuklus ir sakysi, kad ne, šiuo metu yra geresnis boksininkas dar? Nežinau, čia kiekvienas vertinam pagal save, kas kaip nori. Matas praėjai tos kursus interviu dalyvių. Visus sportus vienodai kovoja. Visi geri. Per olimpinės išsiaiškim, kas geriausias, jo, bet visi geri. Ne, olimpinės tu išsiaiškim, kas iš lochų geriausias. O visi normalus ir profesionalus sportas. Jo, nes olimpinės mėgėjai yra, ne? Profesionalų net neleidžia. Trys raundai tik tais.
Jo, ir su visom, blėt, pirštinės žaislinės, kaukės tas visas. Ant kaklo pirštinės, žinai, tipo, čia taip, kad lengviau būtų išstovėti jam pasikabinę kaip virvutė. Vaikystai, žinai, kur nepamestum pirštinių. Jo, galintie, tą gumytę pirštinės, jo. Maikė. Laikai pirštinės. O kad man būtų? Kad nenukristi, žinai, rankus visą laiką, va tai, va, žinai, kad būtų. Ten, dabar jau matau, kai komentars rašo olimpiniai, jūs pabandykit patekt, blėt, olimpiadą. Vertinti, bet čia visuotinai žinomas faktas, kad olimpinės boksas olimpinėse nėra aukščiausias prasme lygis. Tai ir profesionalai nebegali dalyvauti iš vis olimpiniam. Gali. Gali dalyvauti? Gali, bet jie buvo gali. Ir jie dažnyje padarė, kad gali dalyvauti. Bet... Gerai, bet nedalyvavo. Bet koks tai? Nelabai kaip, žinai, kur, nelabai. Kaip klubas, nebent baigė karjerą. Mes norim pakviesti visus milijonierius į klubą, jie vis tiek neįna. Taip, gal, bet gali dalyvauti. Mes Eimanto paklausim, ar jis geriausias boksininkas. Ne. Yra dar vienas labai geras boksininkas. Aš, jis tai pačioj, ar ne? Tikriausiai ne to pačioj taip. Svorio kategorijai. Su Egidijum, ne? Taip, pačioj. Ai, tai va. Okay, Egidijum Dragūnų? Mean Machine. Kavaliauskas. Kavaliauskas. Yeah. Pažįstame esat su juo? Taip. Esat kovoję? Yra įmanoma kovą pamatyti, kada nors ateiti jūsų? Yra įmanoma. Jeigu bus... Aš manau, jeigu Lietuvoje galbūt kažkas padarytų turnyrą, manau, ir tiek jisai, tiek aš dėl žiūrovų, dėl žmonių galbūt padarytų. Viskas. O, bet, turim. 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 Gerai, turim, turim pradinį įnašą mes. O, kam, ko tam reikia? Bols ledų. ko reikia, kad jūs ateitumėte abudu į ringą? Tik tai, reiškia, pinigų. Žinai, ko reikia? Aš atsakysiu, reikia, kad bent vienas skausmingai išsiskirtų ir tada babkį reikės kažkuriam. Ir tada, jeigu kavaliausias turėjo Jei, davai, Gydėjau, davai, sūlašim, blėt, man labai reikia, man labai tų pinigiukų reikti. Nes yra buvę, kad boksininkas grįžtų į ringą, kai baigės babkas, ane, kur nu, ir pats Tysonus irgi grįžtų. Ir Floydas. Floydas, jo. Floydas kažkaip per greitai išsitaško ten. Kaip gauna šimtą, taip vėl jisai nebetik. Ja. Taip gauna viską išlaikyt labai daug kainuoja. O kas yra, kas tavo nuomonė geriausia, domėjais boksų istorija Lietuvos, pavyzdžiui, tarpukario, sovietmečio, esi ne? Esu. Kaip manai, kas geriausias boksioras visų laikų Lietuvos? Šocikas? Šocikas. Šocikas, ane? O tai irgi... Mano miesto. Jo, o jeigu, pavyzdžiui, susikautum dabar, kokį svorio kategorijai buvo Šocikas? Gal 91, gal pliusas. Ai, biškai, ten jau smarkus dėdus, ane? Nesvarbu. O kaip pasikytas? Nesvarbu. Čia visi galvoja, kad to svorio kategorijas turi labai daug reikšmės, bet iš tikrųjų ne. Ne? Bet gal kai ne. Du profesionalai. O kas turi? Kas turi? Rankų ilgumas? Viskas, greitis, mąstymas, technika, atrodo, tik tai yra 6 kombinacijos smūgių, bet ten gali visko prikurti. Klausyk, bet tu va taip šaltakraujiškai visas situacijas gyvenime žiūri, tai boksas kaip čia išmokino į viską taip žiūrėti šaltakraujiškai, svarstyti, pagalvoti. Ne? Tai tenais turi būti labai... Tai esi tapasi keptuviai sienas daužas. Ne, nesu tas toks. Ligotas. Bet kur, kada, kas tai gali suerzinti, pavyzdžiui, sunervinti? Vairuojant ypač. Jūs šiaip, jeigu reiktų sakyti, kuri iš mūsų, tu panašiausi, kuri mūsų aš skaičiu stong. Nes Eimantas pasakė, sako, man, kad šelkoj salėj turi būti švara, blėt. Jeigu aš priprakaituoju, aš išvalau. Tai va, visi stongs irgi savo prakaitą valysi šiandien. Jo, jo, jo. Mes gali ir tokia ateina, kur jeigu priprakaituota ir šlapėta, dar... O kaip pasikeitė, aš dar biškį per istorijas noriu grįžti, kaip pasikeitė, pavyzdžiui, technika? Jeigu kovotų dabartinis boksininkas, ane, su, tarkim, Šociko laikų kovotų, kaip mačius atrodyt? Į vienus vartus būtų ar apylygi? Mano nuomonė, kad taip, dabar viskas yra patobulėję, daugiau viskas yra sistemų ir taktikų. Atsirado ir aukšta gynyba, anksčiau visą perrokę, ne? Būdavo taip. Taip, būdavo. Žiapas būdavo iš vidinės. Jo, jo, jo. Išvarinės, kaip tik. Pliuha. Jo, pasikytė daug kas iš tikrųjų. O žiūrėjau filmus apie boksą. Žiūriu. Ir kurie yra, gerai, kuris Lep. Yra pats realistiškiausias? O kuris kaip komedija yra? Jo, kuris realistiškiausias, o kuris kaip komedija? Gal Hands of Stone būtų toks realiausias. A ne, blėt, šito ne. Matai, nesam girdėję tokių. O Million Dollar Baby, pavyzdžiui? Million Dollar... irgi, pakankamai realus. Geras, ane, jis taip pat rimtai, tikrai realiais faktais paremtas kažkaip tai. Man rodos. O komedija? Rokis, ane? Yeah.
Ne, Rokis. Ne, Rokis, aišku, žinai, jis toks nelabai realybė tokia, bet... Bet ne, vienas filmas, kuris mane užmotivavo, atsiminu per pusnis, pasižiūrėjau ir bėgau, buvo didelės pusnis ir galvoju, aš čia varysiu, kai Rokis. Ne, ne. Žalia kiaušo, pradėjau ja. Gerai. Ne, ne, geriau, bėgau per pusnis. 12 žalių. Jo. O esi buvęs Filadelfijoje, mes štai atakuosim klausimais. Kur? Turim kokį kiek minučių, norim kuo daugiau sužinoti. Kur? Filadelfijoje esi buvęs? Esu. Bėgai tais laiptais į karo muziejai. Bet bėgai pilnu tempu ar bėgai taip ant bairiuko? Su džinsais, bėgai. Ant bairiuko, kaip Rokis. Jo, nusifilmai? Aha. Per Rokio skultūros apačioje. Jo, irgi nuotraukai, kad tai, aišku. Plėt, viską. Gerai, Eimantai, esi daužęs, kur nors, nežinau, gal pakvietė kokią mėsinės tave kompaniją. Esi tai praėjęs į pam, pam, į kokią kabantį šonkaulius kokius nors. Esu buvęs fotosesiją, darėm pagal Rokio fotosesiją ir viską, o kaip ir sakyti. Luptelėjau. O kuris nors? Luptelėjau. Ne vieno. Bet yra skirtumas dabar se. Sąjai, kad dabar šita mėsa bus geresnė, brangiau parduos, nes bus iškart išmušta. Atidaužyta. Liukai tokie sulaužyti. O čia Lietuvoj buvo? Ar... Lietuvoj. O kur naudojat, ką jūs darot? Įdomiai. Į Angarą nuvežė, kur daug mėsos. Ne, bet ko fotosesija, kur paskui buvo? Jūs naudojat savo promo tikslais kažkur tai? Savo bokso federaciją naudoja savo tikslais. Ai, okei, okay, geras. Mhm. O esi jau daręs kokiu nors, tipo, grinai reklamą su remėjais, kur, tipo, nu, reiks, kad čia, tarkim, višta išmušk bakteriją, žinai, kur aš visdai, tau visas reklamas reik daryti su žodžiu išmušk, arba sumušk, sudaužyk smagiu. Arba ten geros nuotikos nokautas. Kad būtų organinė. Vičiai vandens parkas. Nokautuok karšti. Nokautuok nuovargį. Nepamirštamų 12 raundų su 12 tą kelių nusileidimą. Galima viską prigalvoti. Iš visų... Tai esi daręs? Ne, niekada. Nieko panašaus, bet norėtum tai buvo. Būtų gal kažkas faina. Pausyk, o gerai remia boksininkus, pavyzdžiui, Lietuvoje remėjai? Vienintelį turiu remėją, tai Sportlandas. Ištikimiausi remėjai. Šiaip, kad boksininkus remtų, tai čia labai labai galbūt atsiranda vienas kitas žmogus, kurie yra man padėję mano karjerą, kai buvo tikrai sunku, o dabar tikrai... Tau remėjų nėra. O su remimu... Šitą sportą šoką tokia, kur nelabai remia. O pavyzdžiui... Nu, turi išsimušti. Jo, turi išsimušti pats. Nes nėra gražos. Pavyzdžiui, aš remčiau, mūsų tikrai podkas remtų tave kaip pokerį. Jeigu tau reikia, tarkim, man kovos ten 100 štukų, visam pasirašym, mes duodam 10 štukų, bet ir na laimėjimą 10%. Tada aš matau gražą kažko. Bet jis turi statyti. Iš daug statyti. Susitarė, žinai, susitarė su jo. Davai, trečiam raunde tu išjungi savo varžovą ir mes statom. Trečiam raunde išjungi. Sen, tu tikrai ne pirmas žmogus, kuris sugalvoja. Ne, bet aš sakau, tai jeigu taip mes galim susitarti, tai mes, nu, taip, all in, sen. Paskui, gerai, pašneigėsim paskui. O yra tai buvo, tau kas nors siūlė tokią dalyką? Ne, nėra, bet galbūt tai vyksta, iš tikrųjų net nežinau. Į karjeros pabaigą, kai Tailandė boksuosio su stikliniais, žinai, kur į stiklą įmerksi klyjus, tada reiks fiksinti biškį. Galėsim bandyti. O po to gaidžių peštynės bus finalas. Eimantai, o būtų kas nors kažkas, ko negalėtum reklamuoti ar nenorėtum savo? Nes dabar daug ką reklamuoja ir kovotojai daug ką reklamuoja. Žiūrint, ką pasiūlytų ir kaip kas. Tau jaučiu vandenis visus kaip pavyzdys, jeigu reikėtų būti su lateksiniais drabužiais, su lateksinė kaukė, bet fantazijas duoda ten tau, nežinau, 5000. 100. Ne. Bet, ne. O 100? Atsisakyčiau. Už 100 atsisakytum? Pala. Prama žiedama. Vai, aš ir tu užpynysi. Aš įsivaizduoju dabar fantazijas sėdė, ok, hold my beer, blab. Eis per kitą profesionalą kovam kurtinės. Ne kaip pasirimtėtų flamikų ištatiruot. Be pantenų tepsis per raundą. Aš tada, gerai, aš dabar kaip biškiu gal toliausiai atitrūkęs nuo bokso. Yra, labai dažnai būna fucking per žinias ten title fight'as, dar kažkas. Ir atrodo, kiekvieną savaitę title fight'ai. Ir kiek yra kiek yra pagrindinė, kaip iš vis bokso pasaulio, nes pavyzdžiui, Europai, fuliai,
tarkim, yra Europos čempas, fulės čemp, yra vienas, nėra ten dviejų Europos čemp, nėra dviejų fulės pasaulio čemp, žinai, yra FIFA, valda viską. O kai boksai yra, kiek yra... Galėjau paaiškinti, nes WBO, WWE, WWE. Paprastam žiūrovui sunku biškį sekt, gal ir kokioj tu organizacijai, aš pats nežinau kokioj kovoj, žinai, kuo tai skiriasi. O Mike Tysonas, kur kovojo, galėtum biški šitą plačių papasakot, nes tikrai įdomu manėm. Yra organizatorių skirtingų, aš kovoju po Premier Boxing Champions lygoje, bet yra visi diržai. WBC pagrindinis, IBF, WBA ir WBO yra keturi diržai pripažinti oficialiai. Bet jie dabar darosi pinigus iš kitur dėl to, kad jie daro kokius po tris čempionus pasaulyje. Vienas yra auksinis čempionas, kitas yra sidabrinis, kitas yra laikinas čempionas, kitas yra ten super laikinas čempionas, kitas dar yra koks super čempionas. Tai kiekviena organizacija turi realiai po kelis čempionus, bet kartais būna... Yra boksė didžiausias pasiekimas yra laimėti visus diržus keturis, tai čia yra pats aukščiausias taškas. Bet viena svorio kategorija gali turėti keturis diržus ir turi, ne? Turi, jo. Kiekvienas svorio. Tai čia Tysonas buvo, ne, kai išėjo iš kalėjimo, atsikovojo visus keturis diržus, aha, jo. Tai čia tie pats. Ir vienas jau undisputed champion. Ai, tai ir tu kovosi irgi dėl tų diržus. Aš kovosiu, turėčiau kovoti dėl WBA diržo, dabar dar nekovosiu, bet esu numeris vienas dabar pretendentas dėl kovojimo su pasaulio čempionu. Tai tenais yra keli, nežinau, su kurio kovosiu. Jo, tai tenais labai viskas keičiasi, labai viskas, tenais labai yra neišaiškinta sistema, tiek ir žmonės nesupranta, tiek aš pats ir patys promovau. Kai mūsų nereikalingi talentai, nors, kad jo, kur mes susirengom, tada taisyklės galvoja. Kuris bus čempionas? Jo, lyg tai žinom, kas laimės, bet tada atsinčia moteris, kur papus judina. Blet, vėl žinom. Blet, reikia auksinio šmaukšto, blet. Tu nori praleisti vienas, ne. Nu, blet. Žodžiu, jo, boksas pastatytas ant entertainmento ir noro biškių kuo daugiau pinigų pasidaryti. Ne? Dabar viskas keičiasi. Geriau buvo 90-ais. Bet sportininkam iš to nauda yra. Tarpsai, nu, titulo gauti kažkokią aukštą yra sunkiau. Bet kadangi vyksta daug kovų, daug žiūrovų, daug dėmesio, daugiau pinigų, ar ne? Aš manau, kad taip turėtų įvykti dabar, ypač va dabar, kai prasidėjo realiai metai laiko, va tas vyksta su Loganu Paulu ir tai va, šitas... Tai Loganu Paulą žiūri teigiamai, ne? Pat biškį boksą... Taip, kodėlgi ne, žinai, atneša žiūrovų į sporto šaką savo auditorijos, tai yra tikrai labai gerai, nes ateina bilietų, parduoda daugiau žiūri ir mums turėtų būti nuo to geriau, tikiuosi. Mm-hmm. Šiaip Eimantai pastebėjai, kad šiuo metu vyksta toksai didelis bumas, ne? Pinigų prasme, šou prasme, kovos, celebričių kovos, neselebričių, arba sugrįžimai Roy Jones'as su Tyson, ne, tokios šou kovos. Ar tu nemanai, kad kuo toliau, tuo labiau kiekvienas profesionalus kovotojas, ypatingai toks kaip ir tu dabar tavo lygio, kad jūs turėtume turėti šiaip realiai jau ne tai, kad menedžerį savo, kuris dėliotųsi kovas, bet realiai visą derybininkų komandą, kaip produceris, kurie kovotų už jūs, kad ir jūs pinigų uždirbtumėt, nes dabar čia labai didelė tokia pinigų mašina yra. Ir dažnai boksininkai, kovotojai, ypatingai tie, kur ne youtuberiai ir neselebričiai nukenčia nuo to. Tai. Ar negalvoji, ar gal turi planuose jau tokių... tokią poziciją savo komandai. Iš tikrųjų reikėtų, nes dabar nauja era, viskas keičiasi ir iš tikrųjų aš manau, kad tai yra gerai, kad tie šou vyksta ir tikrai įdomu žmonėm pažiūrėti ir kai tu baigi karjerą, gal tu nori sugrįžti, ne tik dėl pinigų, dėl žiūrovų ir kad kažkoks būtų smukų šou. Dėl emocijų irgi prisiminti, bet reikia nepamiršti, kad yra tikri kovotai ir yra jau šou kovotai. Taip. Bet kartais tikri kovotai, realiai tikri kovotai tik ir galvoja apie tikras treniruotis, tikrą pasiruošimą ir labai retai galvoja apie tikrus pinigus. Ir iš kitos pusės youtuberiai dažnai galvoja tik apie babkės, tas pasiruošimas toksai ant akių. Tai, tai yra laisva darbo vieta, Hebra. Pamanagint. Kaip tu pats žiūrėjai Logan Paul ir Floyd'o kovą? Kovos nežiūrėjau, žiūrėjau highlight'us paskui kitą dieną. Iš tikrųjų, nu, man Floyd'as asmeniškai nepatinka, aš negaliu žiūrėti, nes galėjai atmiegoti labai anksti. Tai man patinka tie, kur mušasi labai, nu, atiduoda visą savo. O manai, iš visos Marvės Floyd'us kovoja, ar jis tiesiog norėjo dėl šou elementų taip pastovėti, atsilaikyti tam kvalį? Neįsivaizduoju. Gal atrodė jo, ten buvo tikrai, kad norėjo stipriai susmugiuoti kovoju, gal norėjo nukautuoti, bet nelabai pavyko, kaip ir skiriasi kategorijos, jis į daug laiko nesportavo. Nu va, pats sakė, kad kategorijos... Taip, bet čia nuo stiliaus priklauso irgi, jeigu jo, aš kitokiai stiliaus esu, aš galiu ir su sunkiasvoriu kovoju, tikrai ir kovojasi su daug sunkiasvoriu. Ir kaip sekėsi? Gerai sekėsi. Kiks! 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 K
gerai. Storas, ateini čia. Mes biškį garašę. Mes turėjom tokią diskusiją. Biškį, į MMA grįžtam. Vienas bus hipotetinis tau. Mes turėjom diskusiją. Užvirė kažkaip. Šūdus užvirė. Šūdus užvirė. Žinai, kas čia yra, ne? Jeigu, dabar hipotetinis, gali atsakyti vienu sakiniu arba daugiau. Jeigu aš, vyras, sveriantis 8, tarkim, 1,80 m, boksą tais... Žinai, ne. Tam reiškia. Šiaip čia būna kaip šeimoje. Tik tai bokso taisyklėm. Jeigu tik tai bokso taisyklėm susikautum, kaip manai mačas vyktų? Kiek laiko? Sekundę. Na, tai aš žiūrėkusis. Kiek spartuosi? Bet ištemčiau, gerai. Ar turi šansų laimėti prieš Rozę? Ne. Ne? Ar turi šansų atsilaikyti? Vien... Ne! Bet čia yra tik tai jo nuomio. Iški pats, žinai, kodėl tavęs neišjungtų per pirmą sekundę, nes tu matai... Ne, palinksim. Matai, būtų pasislėpęs, dėl to neišsiklėpęs. Ne, aš bent jau 30 sekundžių atsilaikyčiau, nes eičiau, pargriūčiau, tada iki 9 skaičiuotų. Tada atsikelčiau, vėl nugriūčiau ir tada jau kai trečias, nu tai jau baigsime. Kiek kartų jisai bandė apie tai galvoti, tipo, ar taktikas? Tai gal raundą atsilaikytum, kodėl? Aš tai sakau, būtų sunki kova, antro vidury gal prasileiščiau vieną. Nes tu toks gynybė. Bet iški, jeigu pasportuotum gynybą, išmoktum gal ir visus tris. Jo. Žvilgsnio, žinai, tu aštriai ją žiūrėtum, tik tai ją žiūrėtum. Žvilgsnis tai viską darosi. Čia žvilgsnis. Mantelis va čia laiko pirškiai. Rožiai į tokį. Taikinį. Jinai taip lengvai straikina, kad jai va, kaip į tokį lentą pataikinęs. Į kaktą. O jai čia pataikinę jau galėtų. Jaučiasi. Galėtų mėgo. Kita svečia, kai pakviesim, irgi dar paklausim. Žinai, jau pradėti visų klui. Praeities žvalgą pakvieti. Aš laimėčiau prieš Rožę. Aš laimėtų. Va, vienas. Kuris iš mūsų greičiausiai kristų, kaip tu galvoji, jeigu prieš tave ringį? Aš dabar, jeigu pasakysiu, kuris tai nuverdinsiu kažką. Ne, aš nežinau, kas kiek sportuoja. Dokumštį, žiūrėjau. Tai irgi nesvarbu, žinau. Apimk mano kumštį. Pažiūrėk mano kumštį. Mažiuk. Vienodį pas jūs kumštį. Žiūrėk, tie skaudus, blėd, yra tie mažiukai. Tai va, va. Tikrai nesvidės. Bet tu turi... Tada turi, kas... Iš centrinė jėga pasakyti, tada greitis turi be elektro. Rankos kaip laidai trenkia, kaip elektra. Jo. Mes tokį pasakymą turim. O iš kur ta elektra trenkia? Va, žiūrėkai, tenisą smūgioja, sako, reikia iš klubų ten, žinai, smūgį daryti. Iš visą kūną, visą kūną turi sujungti. Viską pajungi, net dubinį, daliuko, ne? Viską turi, įsitemti. Jo, viską turi. Skelbėm trumpą pertraukėlę. Taip, neišsigaskit, viskas gerai, mes toliau sugrįšime į interviu, bet dabar norėjome padėkoti mūsų rėmėjams, kava 96. Aš kavos fanas, kiekvieną podcastą geriu, blėt, jau non-stop. Ir kaip? Labai gerai, labai biški gal, žinai, galvas. Vairuot negali. Bet užtat, labai visą laiką nusteikęs mantas galingai. Stipriai, energijos visada. Tai pas mus yra kavos iš pripažintų kavų regionų. Pas mane yra braziliška Santos kava, skrudintos kavos pupelės. Tai Peru. Saulėje džiovintų kavos pupelių rūšis pasižyminti lengvų rieštų aromatų ir vidutinių rūgštumų. Tai tokios pas čia lengvas, bet turtingas egzotinių prieskonių ir džiovintų vaisių skonių kavos pupelės iš Peru. O čia Columbia Excelso vertinama dėl unikalių rūgštumo savybių. Kava iš kavos uogų užaugintų 2000 metrų aukštį. Žodžiu, tarp 1,5 km ir 2 km aukštį yra. Jos ten kitaip auga, kitaip deguonis susigeria. Hebra, ir dar turim paslapti, žinokit, vieną, bet čia tik tai tie, kurie žiūri vėl tie patys, kad greitai puslapyje kava 96 LT atsiras naujienų, tai yra kavos paruošimo įrankiai, kapsulės, įvairiausi kitokie priedai, puodeliai, bet čia tik tai jums mes sakom, kuriuos jūs galėsite įsigyti ir išbandyti patys pirmieji. Šitos kavos galima.
nusipirkti. Galima ir šitos gavai. Ir ten gavai. Tai internete ir kur dar galima nusipirkti. Jo, ir dar nuolai, ir maksimai didelį. Kur turėjai, nei kokią? Nu, aš tai žinau. Į mėlyną. Mėlynų į parduotuvį. Net tai yra ir 3x. Ir 3 keturiais. Toj parduotuvį. Jo, jo. Vienu gal nelabai. Tai Hebrite ir nuolaidos kodas visada yra. Vėl tie patys. Tai itališko stiliaus kavos pupelės iš pripažintų kavos regionų. Malonus aromatas, sodrus, subalansuotas skonis ir jokių priedų. Tiesiog gera kava. Taip. Tai gerkit kavą, būkit žvalūs, energingi. Kava juoda, du padeliai per dieną. Jie ne tik, kad padeda tonizuotis, bet dar ir daktarai sako, kad gerina sveikatą, jeigu jums galima. O Eimantas sakė, kad vartoja kavą tam, kai meta svorį. Tai irgi. Tai va, aišku, tai neturi būti pieno, jo, maisto pakaitalas ir cukraus, sirupų ir panašiai, bet juoda kokybiška kava. Labai gerai. Platos gritinėlės, pabarstukų, jo. Blem, kažkas svoriukas negrinta. Tai gerai, viskas. Skanė kavą, gerkit. Gerkit kavelę, būkit kaip Eimantas Staniūnis. Super. Žiūrėjau, palaukit, leiskit, aš dar jų pasakysiu, dabar tai. Ką nereikia. Aš jų pasakysiu, dar. Gerai, nepasakau. Koks jausmas, klausyk, va žiūrėk, kai išjunginėji, ane, man, nu, žinai, išjungi šviesą, džiaugiesi. O, sužiūrėjai. Kaip tu jautiesi, kai tu, žinai, užkabini ir tu supranti, kad labai gerai užtaikė ir tu žiūri, kaip šviesa užgestam pa žmogų išsijungia. Koks jausmas viduj būna pas te? Kai aš asmeniškai... Išjungi prie vartovų. Kaip priklis vandenį kraujo, žinai, užuodžia. Tas pats jau. O nu, norėtum, kad būtų boksą kaip ėmė teiką ir gali pribėgti dar ant galo. Aš turėjau sakyti, žinai, ta, kuris tolinė pusė, kuris pamato, kad... Bokalas. Galėtų leisti. Ir tu. Galėtų leisti. Atsistok, dar atsistok. Galvoji tą? Atsistok, stok, jo, jo. Stok. Labai norisi. Jeigu nesistojau, neįdomu, tai žinai viskas. Bet, tai, jo, jo. Kaip katės super. O priklauso nuo to, norisi ar ne, ar tu jau esi ryklys, kuris užuodžia kraują ir tau nesvarbu, koks tavo priešininkas, ar priklauso visgi, kad kaip buvo prieš mačą, prie spaudos konferencijose ir panašiai. Aš įsivaizduoju, gal kuo mažiau yra toksai, žinai, einantis į konfliktą priešininkas, tuo mažiau gal norisi jį ten pabaigt, ar jau supratau. ne. Mes einam tenais į ringą, rizikuojam savo gyvybės. Tai, žinai, aš nenoriu pralaimėti, aš darysiu viską, kad aš tave nukautuočiau, tave sužeiščiau. Jo. Tai aš tai privalau, aš noriu iš tenais išeiti. Labai. O turėjau bifų kokių tvirtų su boksininkais, kuriais dar nekovoji? Kol kas ne, bet aš manau, kad turėsiu. Turėsiu, ne? Biški, Auga tau tas, kaip pasakyti, viduje kažkoks tai, kaip čia... Kirminėlis. Ne, šiaip tai ne, aš manau... stengiuosi tolerantiškai viską, bet būna tokių labai įsišokelių, tai aš tikrai nenusileisčiau. Būs įdomi konferencija. Mano vienas dabar mėgstamiausių taipų YouTube video žiūrėt, kur trash talkers nukautuoja, jo, ir kur buvlenkai. Yeah. Tiek boksą, tiek UFC, tokia, žinai, įbėga, saltis daro, užsikabinę, kaip bežionai, taringai šoka ir ten po 2 sekundžių. Jo, čia įdomiausia ir fainiausia. Jo, esi turėjęs tokį savo karjerą į trash talkerį, kur krito labai anksti. Ne, bet labai norėčiau. Lietuvoje gal biškis su to trash talkerim nėra tos kultūros tokios, ne? Tipo, žmonės žino, kad po to... Gali grįžti tavo. Ne, tak šiuo laiku galvoju. Yeah. Po to, aš geriau salto po to padarysiu. Bokso nelabai vyksta, profesionalų nelabai vyksta kovų, todėl ir nėra, manau. Mm. Dabar gal ir vykti, jeigu padarytų daugiau renginių. Ar kuo aukštesnis renkas tavo, tuo didesnė tikimybė, kad susidursi su kažkokiu šnekorim tikriausiai. Taip, be abejo. Dabar jau pradeda. Ar boksininkai vieni kitiems asmeniškai rašinėja, ką tu lopas? Arba palaikymą. Ir panašiai. Aš kovau su Dėlaučiu, su tokiu kovotoju prieš dvi kovas. Mm-hmm. Jis man rašė, mane berniukų vadino, kad ruoškis, čia bus kova. Jis nieko nesakė blogo, bet sakė, berniuk, ruoškis, čia dabar turėsiu kovoti, nes buvo pandemija ir aš su jo nesukovau. Aš kai tik skridau jau kovoti, vieną dieną skiria nuo pandemijos, kai viskas prasidėjo ir mes nesukovojom. Ir jis tada sakė, kad aš bėgu nuo kovos, čia nors pandemijos... Bandai gal, tu jums sakėjai, tada sakė, kad... Seni, pasaulis tave gyvą norėjo palikti, tu džiaukis. Ne, ir aš tada... Ką tu atrašėjai? Ne, aš jam nieko netrašėjau. Sebebe parašėjai? Ignoravau, aš
kovos metu. Eimantas daro mergos tą taktiką, kur tipo typing, typing ir nieko. Tada pamasto 10 sekundžių ir vėl nieko. Jis kovoja, pasakiau, kai į vieną kartą pasinčiau į knockdowną, jis atsistojo, tada sakiau, ar viskas gerai, sakau, kaip tai jautiesi. Tada nuėjom į kampą, paskui nukautavau ir kaip paskelbė mane laimėtų, jis sakiau, kad nevadink manęs daugiau berniukų. Nice. O kada paskutinis to pralaimėjimas buvo? Olimpinėse žaidynėse. Olimpinėse. Einant prie šito, šiandien dar peržiūrėjau tą su uzbekistaniečiu ir aš labai gerai atsimenu, aš dar gyvai žiūrėjau. Nes mano olimpiado, šiaip, sakau, nesu super didelis ten kovų, kovų menų žinovas, bet olimpiadą įdomu ir aš žiūrėjau tą, nes sakė, va, Lietuvos talentą, nu taip pat, tave tikrai gyrė Lietuvą ir žiūrėjau prieš uzbekistanietį. Ir dar dabar peržiūrėjau, kur baigėsi trečias raundas, tu nuėjai į jo kampą, tu ten specialiai nuėjai į jo kampą, su treneris tipo pasveikinai. Jo, taip vyksta. Ai, padarėjo, ne šitą. Ir ėjai link savo kampo toks iškėlęs ranką. Taip. Ir 3-0 jisai laimėjo. Ir tu tada sakai, nu, aš mačiau tavo ir intervą po to, tada dar 2016-ais, tipo, sako, visą gyvenimą treniruojasi, eini link to ir ateini, aš sako, nei vienos bankės nepraleidau ir, tipo, pralaimėjau, sako, nei vienos švarios bankės nepraleidai. Taip. Ir, o dabar, va, pavyzdžiui, po tiek metų, kai daugiau patirties turi, supranti, dėl ko pralaimėjai, ar vis tiek manai, kad yra nesąmoningas teisėjų buvo sprendimai? Tai bokse buvo korupcija ir visada bus. Ir mėgėsiu sunku nukautuoti savo žovą dėl to, kad pirštinės didelės yra tik 3 raundai, tai labai nenuvartinti. Viską teisėjai, ne? Jo. Ir teisėjai dienais dažniausiai būna papirkti. Aš ir ypatingai pirkti netgi. Taip. Juos atleido, po to, man atrodo, po tavo kovos išsiuntė namo, ne? Taip, daug atleido, diskvalifikavo, bet paskui. Čia kaip tai lemčio žymė, realiai. Grįžo. Teisėjai viską lemia, ne? Ir ypatingai, kai kovoji su tokios šalies atstovu, kuris yra bokso federacija, ten, man atrodo, pagrindinis sportas. Uzbekistanas, visi Užkaukazė, Rusija ir panašiai, o ten korupcija. Digistanas. Labai didelė korupcija, ten jau jeigu išeini su šitom šalim jau. Ir kaip turi realiai nukautuoti. Okay. Ir kaip tavo motyvacija po to nesinorėjo mesti po bokso, ar kaip tik dar labiau užsimotyvavai? Ne, jo, buvo tas toks lūžis, galvoju, čia nesąmonės, stengiuosi viską. Bet žinojau, aš nuo vaikystės, kad eisiu profesionalus, nes mano stilius toks yra profesionalų, tai aš žinau, kad eisiu ir gavau kontraktą, gavau kelis pasiūlymus ir išsirinkau. Nebuvai susitikęs jo daugiau gyvenime to savo priešininko? Buvau Amerikoje. Jis profas dabar? Palingavom, jis atėjo tik pasižiūrėti ir paskui. Jie dienais turėjo treniruotis, bet jie daugiau paskui nebeatėjo į tą salę, į kitą salę. Va čia, žinai, čia yra, kai X-faktorį, ten žmogus su geresnė istorija, ten tipo kar vyras paliko, dar kažką, antrą vietą užima, blėt, ten panasau vienu balsu ir tipo vis tiek, nu visi žino, kas iš tikrųjų laimėjo. Pirmą vietą jo iš gailis čia būna atiduoda, kas nors žinai, arba, nu jau ta tai gerai su geru balsu kurva nelaimės. ne, jo, 10 su geru balsu jie ir taip gerai gyvenime. O jau babkis vartai normalis jau kaip sportininkas? Dar visiškai darykta, ne, bet dabar ne? Jau netoli, jau esu aukštai reitinguotas, tai dabar turėčiau. Kada jau pirksi Rolexą su deimantais pirmą? Nežinau, kaip seksis čia viskas priklausys, kaip seksis savo kaip vadybininkai. Nepamiršk, nuo kur pradėjai. Nepamiršk, kas tau padėjo labiausiai. Pirksiu tada, kai suorganizuotumėt kokią kovą su Maybechu. Mes labai greit galim sakyti. Aš galiu tiesiog pasakyti, kuris gyvena. Aš mes galim net reikia padarėti, žinai, viskas vyksta. Ar tu jį, aš galiu duoti 10 štukų ir darysiu laivą Instagram'e, tinka tau? Žinai, mes kokį taip galim daryti, jisai per vakarą 8 kovas su visais influenceriais. Ne, sen 12 raundų, 12. 12. Jo, 12, 12 nokautų, sen. Kiek 12 raundų spės išjungt žmonių? Kaip tau kaip malkas metas. Ir mes už nokautą 1 eurų. Tai va, turėkit va idėją. A ne? Tu turit idėją, išpildykite. Davai. Sen, 12 nokautų, 12 štuk. Kaip vadinasi tas, kai žaidžia šaškiam arba šachmatais, kur eina su daug, per 10 stalų, žinai, kažkoks. Landsbergis. Nes šiaip galim pasiūlyti. O jeigu atstovė prieš tave, jisai gauna štuką. Visas laimės. Labai gerai. Klausyk, kur tavo namai dabar yra?
Kaune. Kaune. Tai tu daugiausia leidi pasiruošimas, viskas vyksta Lietuvoje ir ten važiuoji į Ameriką tik tai sukovot? Ne, aš Lietuvoje yra pradėjau tokį pirminį pasiruošimą mhm. savo trenerį Vidą Bružą, su kurio yra olimpinės žaidynės važiavau ir jisai yra rinktinės treneris vyru, tai aš su jo ruošiuosi čia Lietuvoje, bet partnerių čia Lietuvoje trūksta labai, kad galėtum į tą aukštą lygį pasiruošti. Tas pradinis, sakau, Lietuvoje gerai, bet paskui aš vykstu į Ameriką. Ne, negalės gyvės labakai. Labakai. Jo, dar trūksta, kad su boksininkais Lietuvos bifą turėtų. Dar mums trūksta priešų, blėdžiu. Ne, tai Amerikoje 5 savaitės praleidžiu. Tenais rašiuosi 5 savaitės. Aklimatizacija, visi. Aklimatizacija, laikas. Sunku? Ne. Viskas greitai, aš aklimatizuojuosi labai šiaip greitai. Tavo šalis? Norėtum ten įsikraustyti? Ne, įsikraustyti nenorėčiau, ten gyventi nenorėčiau, ten yra fainai, smagu praleisti laiką, pamatyti kažką, ko nematėjai. Bet aš ten gyvenu, biškiu Hollywood'e, ten kur nelabai smagu, šiaip Los Angeles yra fainas, didelis jis yra. Jau jis jau pasikeitis ir jau Hollywood'us jiem nebetink. Ne, jau iš tenais nebuvo. Jeigu atveiksit, pasikėsiu, aprodysiu. Pakeisit nuomonę. Jo, Imantas sakė, kol mes alų gėrėm, sakė, kad ten, aš kaip galvoju Hollywood'e, tipo Posh rajonus, Hollywood'us ten bamžinas, jo. Beverly Hills'as yra yeah. Posh rajonas, ne? Yeah, visai, ant poro kovų ir gyvensiu prie Bradlio Pito. Bradlio Pito. Klausyk, bet vis tiek ta salė matomai yra ten su iškabinėtom nuotraukom čempionų, buvusių, sportavusių ir panašiai. Vietiniai šaikelė ten, nu, žinotų, kas iš to salės tikriausiai išeina, kad yra buvęs kas nors, kad prieina prie tavęs gatvėje ir bando eiti į konfliktą ar būtent tada, kai treniruojasi Amerikoje, ne Lietuvoje. Ne, niekada neteko, ne. Aš sportuoju tokioje labai žymioj salėje, Valkardas, na, esmenį pakėjo, kovo treniravosi, Miguel Cotto, George St. Pierre'as irgi tenais treniruojasi. Okay. Buvau dabar irgi, buvau susitikęs su George'u, šneikėjom, diskutavom, paskui Tony Ferguson'as. Ten tikrai labai daug žaidžių ateina į tą salę, jinai labai yra žymi. Ir tenais tikrai ten pati greitinėlė to sporto yra Los Angeles, tenais tikrai sunku. Ir tenais... Tai pas mūsų Forum Palace, taip pat. Kažkas. Milijonierių žmonas ateina ir pasako čempionai. Light, Kauno grūdų antras savininkas. Bendrakvaršiukas. Yeah. Ten išgyvent sunku, ten išgyvena tai stipriausi. O tai gerai. Kiekvienas ten... nori įrodyti labai, žinai. Salė, galiu užduoti klausimą, salė yra paprasta vis tiek, nu, angaras, ne, ar salė tai yra. Tenai salė, maža salė. O ten neatvaro su savo Bentley's, ar su Bentley's atvaro? Atvaro ten visokių ir teisininkų sportuoja, ir žymybių, ir youtuberių, ir visko. Bet dušinės yra... paprastos, numyštos, nu... Ne, tvarkingos, viskas nais tvarkingai, ten labai... Aukšta klasė, ne? Jisai vis dar supratimus apie rokę, ne? Kuo kujavesnė salė, kuo senesnė, kuo treneris arčiau mirties, kuo daugiau žinių įgausi. Nes, pažiūrėjau, aš taip boksą, aš visi gaudęs toj salė, kuo tai būtų. Ne, bet būtų gerai. Kas yra didžiausia nesąmonė rokė? Kas yra tavo nuomonė didžiausia nesąmonė per visus rokę filmus? Ja. Galvoju. Kad aš tai, mano spėjimus buvo, kad toks vapiskius, kaip Stallone gali prieš Ivano Drago laimėti. Ten yra daug nesąvaičių, kai ta nukautuoja, ten atsistosi ir ten laimėsi, nu tai būna labai, ja, labai retai, tenais jau kutėl tavo amet būna. Aš nežinau, man ten ir taip, antakį, o taip va jau išsiviepia, tai jau stabdo, ne, kova, jeigu ten labai išsiviepia viskas. Nu, tiesiog priklauso, bet jo, dažniausiai jau stabdo, jeigu ten labai, labai blogai, kaip per rokį būtų, taip, jau, taip, ten taip, tikrai taip, jau viskas būtų pasibaigę. Akių nėra, ten taip va žaizdas. Nes ten tos sekundės irgi labai ilgai eina. Aš sakyčiau, didžiausia nesąmonė yra atsikelt 5 ryto, pis 12 kiaušiai ir iš karto liek pabėgioti. Dabar jeigu dabar žiūrėtumėm toks, seri, kaip negerai, tam aš duokiu pašildikti juos. O kodėl, pavyzdžiui, anksčiau pisdavo žalius kiaušus, kas jeigu išverdi, tipo, netenka jie kažkas, kodėl toks įstikinimas buvo, jo, žalius kiaušus. Aš tai reikaliu atsikinti, neįsivaizduoju. Gal daugiau gumbau, žinai, viskas taip. Paprašiau. Žalia mėsa, žali kiaušai. Daro stipresnių psichologiškai. Papasakok apie savo dietą, nes daugam ir tokie dalykai, va, Dovilė linksi galvą, jai labai įdomu yra. Summer body, kaip pasiekia.
Sudėtinga dieta, šiaip pradedu dažniausiai 6 savaitės metu svorį, dažniausiai sveriu iki 6 savaitės iki kovos vyksta apie 77, aš turiu kovoti 67 kg svorį. Tai kiek nusimeti? Nusimetu maždaug apie 12, nes aš šiaip off-season, pavyzdžiui, 13, gal off-season sveriu apie 80, esu 81 sveris, bet čia off-season valgau, ką noriu. Jūs dručkis. Jau pradedu, jo. Jau būčiau valiukų? Duona, tikrai. Būčiau pustus. Visi mane mato tik per svirimus ir kovos metu, žinai, būnu ryškus labai, visi ja. Sako, o, tu gerai sudėtas, bet ne, iš tikrųjų, realybė yra kitokia. Gerai, kad dabar vasarą biškį lengviau mes svorį. Šiaip valgau nieko įspūdingo, vištieną, ir brokulį. Kiaušiniai, brokulį, daug salotų, jo, ja. Ir savo salotas pagrindė. Ar kiaušiniai. Turi dietologą, kuris? Ne, aš pats labai daug domėjausi, skaičiau ir pats išbandžiau, skirtingas dietas, visokias. Viską pats. Jo. Pats tą. Turi labai daug savo investuoti ir laiko ir domėtis ir skaityti ir pirkau ir knygas, kaip metą svorį ir paskui kaip prieš pat važybos metį svorį, nes metam iš vandens, kas yra dehidratacija, yra labai blogas dalykas, bet visi tai daro, neįmanoma kitaip ir tai nepasikeis, tai yra sunku ir reikia žinoti, kaip padaryti, kad tu atstatytum kovos dieną ir geriausiai sukovotų. Bet yra buvę, pavyzdžiui, tu žinai, kaip būna mašina, nu, tarkim, tu dabar dehidratuoji ir bandai save atstatyti ir kas nors nesigauna. Ir tu jauti, kad kovos metu tu nesi atstatęs visiškai 100%. Tai būna. Ir va todėl ir sakau, yra praktika. Aš kelis kartus esu gavau ir greitai kviesiu naktį, buvo žiauri blogai, nes turi valgau, pavyzdžiui, po svirimų, va, kas įdomu, tai valgau su laikmačiu, geriu vandenį su laikmačiu, turiu turėti pertraukas, kada valgiu, kada ger, ką ger, turiu viskas. Visada susirašau, jau, kai vyksta dieta, ką valgysiu, ką gersiu, kokiu laiku ir kaip kas bus. Savo maistą prepsus ir čia šiandien turi? Viską pats darausi namuose, viską valgyti, kai metu svorį jau. O, blėt, ai, o šiaip tūsint negali sau leisti, ne? Galiu. Kaip ai, sukovoju, galiu tūsint. Apsizoną galiu. Ką, aluti geri ar kokį? Ne, aš nelabai mėgstu kažkaip alkoholinis gėrimus, kartais aperolį išgėriu. Tai taip ablaivus tūsint? Čia mano toks vasaras gėrimas, aš geriu kaip merginą, na, biškį išgėriu vieną ir maniau. Ne! Nesąmonės, ne. Kartas kausmus čia, kur ilgą laiką negėrės ir čia trūktų ar kažką. Migrėna. Ar visi davai Ja. Aš Aistį šiandien savo sužaidėtinai sakau, turėsim stanionį boksininką, sakau, kokį klausimą užduot apie meilės reikalus. Žinai, apie meilę. Kokie tavo meilės reikalai? Turiu draugę daug metų, 7 metai. Viskas gerai. Palaikonė ta, kaip tai? Palaikus man buvo Amerikoje irgi. Ar tavo draugė padeda tau su tavo dieta, su pasiruošimu, su, nežinau, gal žinai, palaiko, sako, Eimantai, tu nesiparink, aš tau padarysiu. Ten. Nugi pavalgyk, normaliai. Tai būna labai dažnai, bet aš tas esu, kur... Nepasitikė. Aš pats turiu daryti maistą, nes aš žinau, kiek druskos nelabai mėgstu, ką aš dėsiu, o žinau, tenais. Noris, kad jau padaryt, būtent, biškį priedą, biškį Prieskų netuotų. Būna ima taip, kad jinai ateina su McGregor'o, ta, va, irgi žmona palaikė, dabar pisasi su kitom. ne, nebuvo tos galvos, kad kai jau babkės tikras pradės eit, kad pagaus su prostą limuzinę. Ne, dėl to su juo jau važiuoja. Jau važiuoja. Ne, mes nepagaus. Tai jis alkoholį mėgsta. Aš greit bėgu labai. Klausyko, kaip ištvermę savo didinį, nes aš mačiau dabar, vat, McGregor'o žiūris ten su dviračiu mina, ten ilgiausius atstumus, sunkiai į kalną ir panašiai. Mm-hmm. Nes čia ištvermė sportas irgi tiek pat, tai, ne? Tiek labai, ir jėgos. Kaip... Labai daug ištvermė šiai reikia. Daugiausiai gal 9% ištvermės. Labai daugiau negu tenis, Rolk. Aš tenis neištvermingas. Ir kaip paskita, ištvermė labai greit dingsta, jos neįmanoma visą laiką išlaikyti, nes yra pikas, kada tu pasieksi ir kada būsi maksimaliai, kada jau tenais. Būsi pasiekęs, tai jos ilgai neišlaikysi, ten mėnesis ir viskas. Baigsi sportuoti ar biškį pertrauką, padarysi viskas labai greitai grįžta, nes aš po kovos pastebiu, jeigu pailsiu 2 savaitės, 3 savaitės ir ateinu į salę, tai atrodo, kad nesportavęs metus ar 2, labai būna sunku. O kaip tu didinį ištvermę, pavyzdžiui? Bėgioji, sportai, maišus muši, intervalai, nu viską darai mes. Šioje sporto šakoje viską darai. Plauki, bėgi, dviratį mini. Plauki irgi, ne? Aš šiaip plaukimą nelabai mėgstu, bet esu plaukęs ir reikia. Aš sakau, kas išeini, kai išeini savo komforto zonas, tas yra gerai. Žinai, kaip darai kažką, ko nekenti, ar kažkokius pritupimus, kurio pratimo, žinai, yra, kur tu nekenti, bet žinai, kad gerai bus. Senes, o kasdien sakau, daryk atsilinkimus, Rolka, bet taip ir nepradėjau. Koks pulsas didžiausias esi užfiksavęs pas save? Esu 2-2.
202. Taip, bet kai tu esi labai geros formos, tas pulsas būna jau žemesnis ir kad tu pasiektum tenais 190, jau nežinau. Kiek kartas iš vieną, koja tenais būna. Žiūrėk, dabar... Po gimtadienį, na, aš dabar nemeluosiu pastadėlį, kai buvau nuėjęs po karantino, po 2 metų gulėjimo ant sofos, pirmoje treniruotėje su diržu, mano pulsas buvo netreniruotas kūnas 202. Irgi? Taip. Tai čia aš nemeluoju, Tadas matys podcastą, galės tau parašyti. Daug. Labai. Išsigandai biški, ne? Išsigandau. Ne, aš irgi čia buvau po operacijos, nesportavau ilgai. Jo, aš jau tada išsigandau, jau širdį tikrins galvojau, bet sakė, čia tik dėl netreniruotumo šitas dalykas. O ne savo džimą, neplanuoji bokso akademijos atidari? Planuoju. Bet Kaune, ne? Čia kiekvieno tada kovotojo svajonė. Žiūrėsiu, turiu sakiu, nu jo, taip, kiekvienas, bet manau, norėtų atiduoti. Ne, Kaune tikrai atidarysiu. Forme, pirmo forme. Kaune tikrai atidarysiu, turiu visų idėjų. Vasarą va, kažkur Palangoje, kai vyksta, ar treniruotis, ar kažkas privačiai norėtų, kas atvyksta, palisėti, galbūt ne aš treniruočiau, galbūt kažkas kitas. Bet pagal mano sistemą, pagal mano programą viską padarysiu. Viskas bus kitaip. Taip, negu dabar vyksta, aš noriu padaryti, kad jos būtų boksai treniruotės įdomios, ne tik tenais, kaip būtų viskas ten kairė dešinė, paskui atsibosta. Klausy, labai paivairinti. Kieno tu sistemą naudoja? Šiaip labai man kitai, nes aš, pavyzdžiui, galvau, kad vat, futbolas Lietuvoje toks irgi, žinai, senovinis, kur ateina, trainuoja išgėręs treneris, reiškia, ir vaikam liepia spart kamulį vartus. Ir dabar žiūriu, ten pagal danų sistemą dirba, pagal, žinai, užsieniečiai tokie, treneriai irgi motivuoti, kalba, kaip tu visiškai viskas kitaip nuoja sistemą. Pagal, kaip tu, vat, iš kur tu pats trauki tą informaciją? Tu kažkas apmokė, tu skaitėjai, žiūrėjai YouTube ten viskius mokymus. Aš pat kestu žiūriu ir šiaip domiuosi apie sales, kaip bendrauja su žmonėm, kaip visi nauji ir jauni žmonės ateina į salę, nenori būti, kad būtų kaip viskas buvo ten 80-90, kad viskas mirda salė negražiai, tenais treneris rėkia, ten varyk ir panašiai. Norisi kažko, kad būtų ir linksma ir pasportuotum, gera nuotaika, kad, nu, kad norėtų ateiti antrą kartą, o ne kad nuvarytum tą žmogų ir skytų, čia tai nesąmonė. Slabakas tu esi. Da. Esi susi... Tai nelabai tokia motyvacija. Eimant, taip pat pradėjai sportuoti vis tiek jaunystai ir tikriausiai ėjai į smirdančią salę su Kaune, ne? Taip. Kur pirmas 2 trefkės tau reikėjo įrodyti, kad tu dar sugrįši. Ar buvo tas sunkus, nu kaip, sunkus, nesunkus, bet buvo ne tas periodas, kada reikėjo ne tarp profo, tarp marozų sportuoti. Taip, aš iš tikrųjų pradėjau nuo kudo, yra toks stilius, tai čia kaip MMA, aš kovojas pagal bušido taisyklės ir MMA, kas nežino, o paskui perėjau boksą, tai tikrai skiriasi, nes tos kaip poro, MMA salės, poro, kaip skau... Už kojas nužudėti buvo, bet kudo salė buvo pakankamai tvarkinga, bet bokso kaip atėjau, tikrai buvo tokia, nu, tokia ir publika tokia kitokia, žinai, žmonės, kurie turi pinigų, tikrai neįsi tą sporto šaką. Dabar jau biškį viskas pasikeitė, bet tai dienai buvo, kad nelabai tai teko, tokia buvo keista publika. O kas yra keista, tapsia, agresyvi labai? Marozai, grinai tokie marozai. Jie, kurie ateina pasimokyti daužyti gatvės, nukirsta. Taip, va, atsikėjai klausimą. O pats neturėjai durnystės kokios paauglys, nu, ta prasme, sporto pradžiai, treniruočių pradžiai, vis tiek. Augai tokiam mieste, kur reikėjo matyti ir už save daug pastovėti. Ne, nebuvo to tokio laiko, kad supratai, kad na, turiu čia jėgų ir čia galiu biški susitvarkyti reikalus gatvėj profesionaliau. Jaunystė, kai pradėjau sportuoti, iš tikrųjų aš buvau labai bailus vaikas, mane mama nuvedė sportuoti. Tai aš buvau tikrai bailus vaikas. Tyčiojas, kad mama atvedė. Ne, nesityčiojo, niekas iš tikrųjų iš manęs. Aš galėjau pastovėti už save, bet nelabai turėjau draugų, kas su manim maitų į kokį karą, nes būdavo kiemų, muštynės ir panašiai. Aš būdavau visada vienas. Pradėjau sportuoti, iš tikrųjų, sakau, buvau bailus vaikas, dar kai pradėjau sportuoti 3-4 metus, kad ir jau pasitikėjau savim kažkiek, bet vis tiek toks buvau. Paskui, tai jaučiu tavo kiemus, paskui, kaip tavo paskui, kiemus vis... nebepralaimėjo niekada. Ne? Vieną kitą kiemą. Ne, kiemas tiesiog iš lygos išėjo. Jo, ne, jo. Kaip įgavo neutralitetą, buvo kiemų, kokiam tu rajone? Šilainės ičiū? Šančiuose. Šančiuose, tai Šančiuose buvo tokia viena Šveicarija, žinai, neutralitetą, vienas jo, kiemas. Jo, jo, kriekstė lizdo. Čia panašiai, kai atsimen per Geimoną, tipo, sukvietė lošti Counter Strike'o 5-5. Ir ten, tipo, nu, celebričiai, ten aš, tu liktai lošiai, ir davė vieną paną Gretą, kur yra pro gamerė. Ir kur, blėt, iškart 5 kills padarė, tas sako, davai, tu tik su peiliu gali. Tam nebuvo, kad...
Ir pas, Eimans pas juos, davai tu gali įmati su kairė. Žiūrėk, į rajoną, klausykit, varom greičiau į jo rajoną, jis į kaimą išvažiavę. Perimsi, prievartauti, žinai, šeštokį, šeštokį prievartauti. Ar jūsų liuko pasėdėti, žinai, paspjauti. Varom, va, čia, tai sėdėti. Ant jų narvelio pasėdėti, kur nors atsėdėti. O kada, gerai, kada, kokio amžius tada supratai, kad tikrai gali pragyventi iš šitą dalyką daryti. Iš pragyvenimo? Jo. 18. 18, ne? Mm. Kur jau galvoja... kontraktą? Ne, nepasirašiau jokio kontraktą. Tiesiog pradėjau pabiškį laiminėti, gavau iš valstybės pinigų, šiek tiek, kad galėčiau pragyventi. Mašina, ne? Ne, nieko negavau. Jokių mašinų, nieko. Gertuvė? Daug paskui kovo. Gertuvė. Gavęs tu gertuvė daug. Nežinau, kur jis yra. Jo, daugiau nelabai ką gavęs. Priduodį dabar metalą. Ne, bet šiaip čia yra olimpinė sporto šaka. Jeigu tu pasieksi, tu galėsi kažkiek uždirbti, pragyventi. Gerai gyventi tikrai negalėsi, turi kažkur kovoti, ten yra bundes. Lygos visokios atletikos, ten vyksta dar Diamond kažkokia tenais lyga, tai jie gali tikrai pragyventi. Bet mūsų sporto šakoje nelabai tik profesionalas. Jeigu pasieksi, jeigu nepasieksi irgi, nes mus daro rekordą 10-0-20-0, nu tu turi laimėti, suklupsi, nežinau, 3 žingsniai atgal ir... Ai, vienas pralaimėjimas tave labai toli. Labai daug, bokse tas yra blogai, kad ir tu gerai kovosi, vienas pralaimėjimas labai tave gali pražudyti tavo karjerai. MMA yra visai kitaip, tenais, jeigu tu kovosi, charakterį rodysi, žmonėm patiks tavo stilius, jie kvies. Bokse taip jau paskui nelabai gali. Čia jiems ir įdomiausia, kada tu suklupsi, ne, tau duodo dar. Nu, vienas dar nieko gal pralaimėjimas, taip sakykime, 2-3 jau... Klausyko, tu žinai, nes čia negali aklai varyti ir kovoti, tu vis tiek turi savo sveikatą prižiūrėti, rūpintis, ne? Darai tą dalyką, apskritai. Kiek kartų per metus tikrini sveikatą? Tikrinamės mes pastoja, prieš kiekvienas važybos turim tikrintis, praeiti tikrai rimtas patikras, viską tikrina, tiek akis, tiek magnetinius galvos daro, viską. Įsitikrinam viską tikrai labai gerai, bet kol kas problemų nėra, niekada man nėra nei galvos. Stojaks jie... toks, ne? Jis ant stojaks. Deda, blėt, bokso pirštinę jaučiu ant preziko. Jo, jo. Tai per fotosesiją, kol ir būčiu bokso rinkti, tik davai ant stojako bokso kolmų fotkintų. Man pradėjai, Eimantas prieš seksą teipuojasi. Kad nesužeist oponento, blėt. Randu, kad neliktų, blėt. Kad be randu baigtųsi kovo. Ne, reikia sveikatą labai prižiūrėti. Manau, jeigu kažkas būtų, aš baigčiau tikrai karjerą čia. Šitas sportas tikrai nėra toks vaikiškas, ar kaip pasakyti, kad galėtum žaisti ar krepšinis, ar futbolas. Aš čia skaitau tokie nu, sportiniai žaidimai, kur kiekvienas gali daryti. Vaikų sportas. Šitas sporto šaka yra tikrai. Vaikų, profesionaliam lygiai ten yra profesionalų lygis, bet... Jo. Lokomotyvą, tu esi 12 raundų lokomotyvą į galą praslėti. O klausyk, kaip mergina tavo reaguoja? Nes, pavyzdžiui, aš esu vieną kartą buvęs kovoj, Moslobojevas kovojo, taip. Ir jo moteris jį labai aistringai palaikė. Žinau, būna moterų, kurios bijo eiti į varžybas, nežiūri, nes labai bergyvina, kad jo vyra muša, žinai. Taip, nu, jos traktuoja. Kaip tavo mergina gyvena su to, kad tu esi sportininkais? Viskas gerai. Ką? Turim, kaip jinai, eina į kovas žiūrėti, ar po kovų tave pastinka, ar, ar stovi už ringo, užmuš, kiblė! Jo pana dar ta, kur, man jisai, tas sakė kažką. Jis man žiūri, išikės. Žino, tu, tas sakė. Tu, jis žino, tas ten ringo, to nužudys tą, paskui ateis tavęs. Niekada tavęs nebuvo pana po autobusu pakiršus, kad dabar jau reikia kažką man daryti. Niekada jinai žino mano charakterį, aš pakankamai esu aštrus ant tokių dalykų. Tikrai būtų nei labai gerai. Šitą kurvą gurkštėlė mano kokteilio. Bet grįžtant prie klausimo, ar mane palaiko, tai jo, labai palaiko. Ir Amerikui buvo, taip, Amerikui buvo, anksčiau turėjo vizą. Mes buvom kartu, bet paskui turėjo baigti mokslus ir dirbti, tai labai sunku per tą atsukurą. Kaip jinai elgisi kovos metu? Nieko, jinai žiūri, jinai visada, jinai sakė, kad jinai labai nebijo ir žino, kad aš laimėsiu. Sakė, viskas ramu. Mano mama priešingai, jinai negali žiūrėti mano kovus, sako, tu man parašyk, kai viskas baigsis, aš negaliu žiūrėti. O žmona, mama tą jaučiu, tėvė mūsų, kuris įsidanka, o žmona, fucking kill him, kill him. Mėgsta. Mamytė nuvedė tave į sportą, bet po to nebuvo, kad...
Eiman, tu gali gal eit ką nors kitką dabar jau, žinok, man nebereikia. Tai kažką, futbolo, vaikų žaidimų žaidimų nebūtų. Jis mėlė dėžę grįžkite. Treneris jau būsi. Jau būsi treneris. Ne, niekada nebuvo tokio. Jis žino, kad aš myliu šitą sporto šaką, aš su šitą sporto šaką užaugau ir mano charakterį išugdė ir... O galėjo būti gitaristas? Gitaristas. Gerai, o tada neklausinėjo tavis pana, kur tas ringo mergaitės, o tai jūs, kas čia do kurvas? Jūs su jom boksiorai, jūs... O tai ką, po to jūs nėjot kažką gal? O jau kalbino tave, ta šviesi, tai man labai nepatikė. O ko taip šalia stovi? Aš tau draudžiu su jo kalbėti. Jeigu mes įskirsim, bent pažadė, kad su jie nedraugausi. Gerai, pažadė, aš su jie nedraugausi, jeigu įskirsim. Jo, čia patos ringo mergaitės, o jos, žinai, kur būna, tai pavydė. Jo, nes ringo mergaitės, aš suprantu, jom irgi vienintelis šansas karjerą pasidaryti. Dabar arba niekad, ne šitą vėliavą. Sakai, tu ten burtažu. Jausi. Nu, nes nu kaip kitaip, ko daugiau tenai. O būna jo. Gražių ringo mergaičių, tau gražių. Vis buvo. Ne, visas baisės. Na, išmuštruotas. Matas, kur pizdai gauna nuo ko. Kažką jis pralaimė. Aš turėsiu šiandien Vilniuje, kad man atrodo. Niekas. Geras oras, savo aukiant soliuko, blečio. Na, vienintelės draugas prasileidžia į man. Taip, vienintelis žmogus prieš ką pralašė psichologinį mūšį. O tu esi sakęs, kad nu, taip, pats nesiveliai muštynės, bet sakai, jeigu tavo draugus kliūda, tai šitas pats, kas taip kliūda, kaip tavo draugų tapti? Pavyzdžiui, tu jau galvoji, turi pakankamai draugų gyvenime, ar dar įspravsit porą? Tris. Kurie konfliktų nedarys be reikalo, tai... O jeigu draugai periodiškai mokės tam tikrą auką į tavo vašrinį ir kartais prisidarys problemą. 95-ais tai būdavo ateina į sporto klubą, vyrai ir sako, žiūrėkit, berniukai, mes jums mokam, taip ir taip, jūs išlaikom klubą. Lygiai tas pats. Tai tu... Dabar tai visur, sako. Rolka matės. Rankinis futbolas. Jūs norit pinigais, aš noriu, blėt, draugystę. Aš irgi draugystę. Aš apie pinigus niekui. Nachu jam tavo draugystę, pasakyti. Ne. Kuri renkės draugą? Žiūrėt, du šiaip ir vienas su pinigais. Kuri renkės? Su pinigais. Visada laimė. Ar Eimantas jau su Porsche žaliu, blėt. Ir dar, kad jisai vairuoja, o aš visiems. Jo, blėt. Kablet, kaip būtų jėkingo, jeigu... Eimantai, žiūrėk, jis kažką sako. Reikia kažką daryt. Jeigu Vilniuje jau vakare, kur dar žinai, kur važiuoja Eima vairuotoje pusėje, Rolka, ir kur... Čia pala, va čia biškis. Pala, čia labai įdomi tas vyrius. Pasakai, kaip Porsche vairuo. Bet sakai, esi laimėjęs, gavęs tiksliau mašiną iš valstybės, ane? Ne. Nesi gavęs mašiną, bet visiems duodu mašiną. Tie, kas olimpiadai medalį turi, tas gauna mašiną. Bet jie labai greitai kažkaip tas mašinas parduoda. Jo, sen, tas koną parduoda ir paskui su gėliku. Arba dar yra visokių variantų, ten gali avariją, pažiūrėjau, pasidaryti, gal draudimui, paskui dar draudimą gal. Visokių. O ne, manai, kad Lietuvoje biški turėtum didesnį celebrity būti, ta prasme, nes buvo sunku yra rasti... Straipsnį ten staim, ar tu pats nedalini intervą, ar tiesiog žiniasklaida dar tave taip neįvertina tavęs. Ar yra tam tikra žiniasklaida, su kuria tu nelabai ir pats skelbi. Jo, aš turiu atsirinkti, aš iš tikrųjų tas esu labai išrankus, pas ką eiti, kas pakviečia, nes pas jūs fainai, smagu, podcastai, labai smagu žmonės, labai pajokau, čia irgi galima prisijokti, C vitamino galiu gauti, kas yra naudinga. Tu būsi laidoje, kur mes ir trysą dar porą valandų šnekėsim, blėt, žinok, nežinom, mes dar nežinom,
žinom, ką pasakysim, bet mes pasakom, kad tu nežinoji, ane? Jo. Jeigu žiūrit, tu nežinoji, kad mes pasakėm ir jis mūsų žodžius neguls. Galbūt, čia yra tik tai tai, ką mes čia apšnekėjom. Okay. Kad po to vis neįtraukti, dar mažiausiai reikia, kad Stanionį per mūsų įtraukti. Likusias dvi valandas šimtų. Jeigu mes norėsim, Stanionis ateis išpizins visą šeimų maršą. Eimantas pažadėjo, stojo ginti. Aš jie neutralus. Ja. Ir gerai. Jo, nes yra buvę, žinok, tokių, kai žurnalistai iškarpo, man yra buvę gyvenime su Valančiūnu, vargšas jisai buvo, aš atsimenu, kai atėjo pas mūsų intervą, tiesiog juokėsi, sėdėjo, žinai, ir iškarpė viską, ką mes pasakėm, ir jo kartais linksėjimus, tai buvo kaip faktą, kurį jisai pasakė. Jis netgi, kai Danas Rapšys buvo, iškart išėjo tą pačią dieną, Danas Rapšys apie dopingą pranešė rusui pats. Jo. Tipo ten toks, nu ką iš čia, blėt. Taip, labai gaudo. Bet ne, pasidarykit. Priduosim į teismą. Jo, eisim, darinėsim. Gerai. Turit bernai dar klausimėlį? Manau, ne, nenorim užlaikyti, žinom, kad užsiemėti mogus. Dar trepkis. Sportuot reikia. Tai jau valandą jau prašinėti. Šiandien jau trečia treniruotė šiandien būtų? Antra. Antra. O vakare trečia? Naktį. Bėgsim kruosą, kai atšals. Ai. Naktiniam kruosą, vardas. Kiek reikėtų mums sumokėti, kad išeitum su vėl tie patys šortais į areną savo ateinančiai kovoj. Kaip? Jau su mano vadybininku reikėtų. Ai, ką. A tu su menedžeriu tavo tuo? Su mano menedžeriu. Tai šitą pradžią iškirpsim tada. Vis dar šitas... Kur? Šėlį Finkelis? Taip, Šėlį. Vis dar jisai. Ir jisai labai žymus menedžeris, Tyson menedžeris buvo. Okay. Visą kitą. Pripasakai istoriją apie boksimą. Oi, labai daug. Aha. Labai daug. O kodėl tu Tyson istoriją? Kodėl tu toks? Pavyzdžiui, jeigu keistas. Turėtum... Keistas. Kodėl, pavyzdžiui, Tysoną... Jeigu tu dabar vartytum Tysoną pinigus, ne? Uh-huh. Irgi darytum toks nesąmonis kaip Tyson, ar gyventum taip pat, kaip dabar gyveni? Gyvenčiau taip. Ar tigrą, galbūt... turėtum tigrą vis tiek? Mažiuk. Norėčiau tigrą, man patinka. Norėčiau. Gerai. Žinai, kaip būna Instagram. Pinigai žmogų gadina. Ne, negadina. Instagram postų, kur žmogus pats gali sugadinti. Iš pirmo lemo ten tarkim sumokėjo tėvam už katę, atidavė skolas ir ten nusipirko ten tarkim mašiną, ne? Jo. Ką tu iš pirmo lemo, jo dabar gausi, ar gautum, ar gausi lemą pirmą, kaip pasidalins pas tave išlaidas to lemo? Nupirčiau mamai namą. Jo, labai gražu. Paskui, nežinau, investuočiau, kad paskui turėčiau pinigų, kai baigsiu karjerą. Kad... Tada reiškia, kad pinigai pinigų antrą namą dar. Kebabinės. Nori atsidaryti kebabinės. Kebabinės, nelabai jas paina, žinau, tu buvai atsidavęs. Šiaip profas yra šiaip. Profas, a. Jo, moka kaip, žinot, jau ne tik kaip atidaryti, žino kaip ir uždaryti. Aš sakyčiau, į švietimą tau reikėtų investuoti. Visgi, švietimas, sportas. Jo, digi švietimą net. Digi Arba, okay. Jo. Man atrodo viskas, ne? Nu mes Eimantą kalbėtumėm ir kalbėtumėm. Jo, galėtumėm. Bet vaibas lengvas, bet jo, nenorim tavęs nuo sustabdyti, pakengti tavo treniruočių režimai. Kiekvienas tavas punka, 3 minutės? Tai tu žiūrėk, jau čia atsilaikėjai neblogai. O, neblogai. Visą kovą. Kaip senoji, 15. Jo, jo, po 15 ir dar spaudos konferencija beveik pusė. Taškais laimėjai šiandien. Jo. Gerai. Ačiū, kad pakėtė. Gal aš dar... Kad atvariai pas mus. Gal dar turi kažką pasakyti, ko nepaklausėm ir ką norėtum, gal turi kokią nors žinutę gal jaunimui, nori, žmonėms. Kad įsijungtų tave, gal tave gali, tave, gal tau followeriai gal svarbu yra. Jo. Pafollowin tave gal. Kaip tau parodyt, kad... Palaikim. Jo, kaip geriausia žmonėm palaikyti tave? Galėtų Go3 rodyti mano kovas visada. Žinau, kad šį kartą, pirmą kartą rodė mano kovą tiesiogiai. Tai tikrai dauguma žmonių kėlėsi, nors laikas buvo labai nekoks. 5 ryto. Atstanku, tu kėlis likta, ne? Ar žiai vaizdo įrašą? Aš rožės kėliau, aš žiūrėjau Eimanto įrašą. Jo, nes mes kalbėjom apie Stanio, apie tavo kovą. Aš vienintelis, tai žinau, jie net nežinau, kad tu kovoji. Aš galvau, kad tu baigi karjerą. Tu kovotojas esi? Matai, aš galvau, kad Evaldas Petrauskas tas pats žmogus. Ne. Aš galvau, kad jis...
Niekada manęs nesumaišykit. Neišilutės girdit? Ne. Bet penkiakovė. Ne, aš iš Kauno ir boksas, viskas, ir Eimantas. Vis tiek ir reikia. Nebaisyk. Man mašinas numerį prašyta. KB. KBV. Kaunas boksas, viskas. Tai dar, jo, tai dar, jeigu, kaip Stonk sakė, nori kažką pasakyti, ar padėkot, gal dažnai dėkuoja, kad nors, va, Eteris tave žiūri. Noriu jums padėkoti, kad pakeitėt, labai smagu buvo, iš tikrųjų. Ačiū to. Nu, blemba, nesitikėjau, kad toks humble žmogus. Amerikai būtų thank you Powerade, thank you, Tacos Friday. Tacos Friday. Maybe soon. Aš linkiu viso ko paties aukščiausio ir geriausio. Aš tikiuosi, žinau, kad tave sugadins pinigai. Aš tikiuosi, kad tu turėsi tiek pinigų, kad tave sugadintų. Kad atvarysi su trim Bentley's, saik, mūsų pasiimti ir varyti palangą. Toks, žinai, kur kaip McGregor's. Žodžiu, kad visas tavo svajonės išsipildytų, svarbiausia kovose, kad neturėtum, išeitum į pensiją be jokio pralaimėjimo. Yeah. Daug sveikatos tau, daug kantrybės turi. Daug magnetinio rezonansų gerų. Visiems aplinkoje, kad tau būtų, tavo aplinkai būtų ramu, tau pačiam, kad būtų lengvos pirštinės, jokių traumų ir kad džiugintų mus savo pergalėm. Pasipiršėsi? Sun. Iš ten iš pirmą lemą. Jis nenori pirkti žiedo, kaip aš ten, už 500, žinai. Jau tiek metų ir nusipelno gero. Jo. Taip, sakai, kokio štukai. Žinai, kas yra? Žinai, ką aš sužinau, kaip pasipiršė ir jeigu po to per metus neapsiženį antrą turi žiedą pirkti. Tai tu neskubėk, sen. Kai jau norėsi ženyti, tada pasipiršo. Jo, mėnesį įkybės. Pirkėtų žiedus. Gerai. Ačiū. Gerai, ačiū. Ačiū, Eimantai, labai.